teoriškai tikslas yra investuoti ar tiesiog savo pasipuošti? Kaip tu šitaip darai? Aš savo. Jo. Su laikrodžiais, kurie yra investiciniai laikrodžiai, yra kaip ir kiekvienoje srityje, man atrodo. Jeigu tu nieko apie tai nenusimanai, tai tu su nuliu skilsu investuoji belia kur tiesiog. Laikrodžiai yra toks dalykas, kad jeigu tu nusipirksi brangų laikrodį, kuris ten kainuoja, nu jau sakykim, ten kokius 5000 rimtas laikrodis, kuris galimai tikrai laikys savo vertę, įsivaizduok, kaip tu jį nešiotum, įsivaizduok, kad ant savo rankos turi 50 000, tai turbūt visur, kur eini, tu eisi va taip su ta ranka. Tai visi sako, kad... Arba daraisi... Arba taip eisi su ta ranka, jo, bet, nes... bet tu bijosi... Londone, pavyzdžiui, kokiam... Tu bijosi belia ką padaryti su juo. Ir čia sako daugelis, kai kalba būtent apie laikrodžių kolekcionavimą, jeigu tu nori nešiotą laikrodį, nepirk per brangaus savo laikrodžio, kurio tu negali sau leisti, nes kai tu jį subraižysi, tu savaitę laiko savo neatleisi, kad subraižiai. Arba nešioja replikas, aš girdėjau, kad būna nusipirka gerą brangų laikrodį, ne? Pasidaro to laikrodžio repliko, originalą, pavyzdžiui, laiko seife, tipo kažkiam special, tipo, tarkim, occasion, o tą kasdienai drožia. Bet tai turi būti jau geras laikrodis, nes, tarkim, turėti gerą repliką kainuoja koks 1000 eurų, kur jau aš žiūrėdamas apie laikrodžius, jau nusimanydamas, aš neskiriu tikrai, kur ten, jeigu 1000 eurų kainuoja replika, aš jau nebeatskirčiau, ar čia tikras Rolexas ar padirbtas, jau reikėtų mechanizmą žiūrėti patį. Tai gerai, kokia svajonė tavo laikrodis, koks yra? Mano dabar svajonė didžiausia, ką aš sakiau, kad gal ant 40-mečio savo pasidovanosiu, yra Rolex True Beat. Kaip jis atrodo, yra, Rolex True Beat? Va, stonku suras parodys. Aš tai pasižiūrėsiu. Galiu pasakyti, kodėl jisai neįprastas yra ir jisai, aš sakyčiau, kad... Nu, ne vienas labiausiai yra ir daugiau nepavykusių Rolexų modelių, bet jisai žmonės nesuprato, ką Rolexas sukūrė. Iš pažiūros fainas laikrodis, bet jisai turi vieną labai išskirtinį dalyką, kur turbūt aš jums, kaip pasakysiu, neatrodys, kad tai išskirtinis dalykas, bet tiem laikam tai... Rodo laiką. Ja, šitas. Šitas? Ja. Panašus į... Galiu pažiūrėti. Gal į S-Watch'ą. Ne, į kokius palauk čia dabar buvo irgi tokius leido. Tu turėjai... Tisotą? Tisotą, jo, panašus į tisotą truputėlį. Yra šiek tiek panašumo. Jis yra... Parodė, kaž nori farfečią kainą. Raudono rodiklė, dėl yra to. Yra ginčijamasi, ar šitas laikrodis yra pirmas, ar Omega yra pirma, tai yra tais pačiais metais, man atrodo, jie sukūrė šitos laikrodžius, tai yra mechaninis laikrodis, kuris tiksi. Tai okay. Tarkim, va, pažiūrėtume šitą Breitlingą mano, sekundinė rodiklė atrodo, kad slenka, bet tai neslenka, jinai 5 kartus sutiksi per sekundę. 3-6 mm? Jo, man atrodo. Gerai, kaina, spėk. Manau, kad 8000. Ne. Daugiau ar mažiau? Daugiau. Daugiau? Kiek? Ne, mažiau. 21 000 svaro kol kas aukcioninė kaina, ne? Apie 25 jo tūkstančiai. Trubytis, yra Londone mantelį. Galim varyti vėl, gal leis šį kartą. Aš žinau šitą net laikrodį, kur yra. Palomis, pasakojom jiems ar nepasakojom? Kad mes Londone buvom nuėję. Aš jau su stonkum vien tam, kad nu tikrai su stonkum įleis, nes jis gražiai apsirengęs, tikrai tvarkingai išvaizdus bičas. Prie durus pastovėjom. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Have an appointment? No. Nope. Ir mes pasitraukėm nuo durų ir tokie 4 kiniečiai su oranžiniam Louis Vuitton tašėm pizi. Jiems net neklausė nieko, tiesiog leido ir praleido, nes jau viskas. Nežinojo, kad tai napirkto, nepažiūrėt. Mūsų, bet... Mes irgi jam šiaip pirkt. Bet... Galimai. Ne, ten tuo metu dar buvo, negalėtum Rolexo gauti, tiesiog sakyti reikia, nes jau visai trūko. Gerai, jeigu mes būtumėm laikrodžiai, Mantelė, kokius mums reikėtų? Pasakysiu. Jo, tu pasakyk. Bet aš dar prieš tai pabaigsiu trubyt, kas yra dalykas, pabaig. Kuris jums gali atrodyti, kad tai yra paprastas dalykas. Batarkė didelė. Ne, kaip ir sakiau, šičiai yra ant mechaninių laikrodžių rodiklė eina, atrodo, kad slenka. O tame laikrodyje, jo, tiksėjo. Ir turėjo deadbeat vadinasi šitas dalykas. Ir tuo metu deadbeat turi visi kvarciniai laikrodžiai ant baterijų, kurie yra pigus laikrodžiai. Ir Rolexas sukūrė tiksinti laikrodį ir žmonės nesupranta, kaip gali būti mechaninis tiksintis laikrodis, tai aš geriau kvarcą nusipirksiu, pigų tiesiog. Ir tai buvo neįvertintas. O jisai buvo tiksintis dėl to, kad šitas laikrodis buvo skirtas tuo metu kurtas gydytojams. Ir jie galėdavo pulsą matuoti, nes laikrodžio ciferblatas yra išskaidytas į 4 dalis po 15 sekundžių, kad tu galėtum
tipo girdėti tiksėjimą ir 15 sekundžių savo nusiemt, matyt kaip tiksi ir pridės, tada matuoja. Jaučiu, kad žaidžiam štok dė kada ir dabar buvo atsakymas logiškas klausimas. Buvo ypatingas šitas laikrodis. Spasiba naša ekspert atsipirt, damai, gaspada. O kokiais laikrodžiai būtume? Jo, slėdu šį vapros. Kurį mums pirkti dabar, parekomenduok? Ne, kokie mes iš asmenybės, pagal asmenybės tipą. Pagal automobilis kažkas buvo suskirstyta, kad jeigu vairuoji ten tokį markę, ten žinai, Mersa, tai toks laikrodis. Jeigu ten ta, toks, to, toks. Biškį primena žaidimo šansas, man. Žinai, su kuo tu gyvensi? Su bomžu? Ne. De. Su milijonierim? Taip. Valgis, niekada nevalgis mėsos? Ne. Ne. Kur tu gyvensi? Šiukšlių konteinerį? Ne. Fūr. Gyvensi paprastam būte? Ne. Gyvensi nuosavom name? Taip. Ne, atmušiau. Šansas, atmušiai. Tu gyvensi iš Zaporožietyje. O, iš Zaporožietis visą laiką mašiną būdavo. Jo, Zaporožietis. Šiausia, ką jau gali pagauti. O kokie laikrodžiai būtumėt? Rolas sieninis čia būtų pavyzdžiui. Tas su gegutė, kurį yeah. O koks sieninis? Tiesiog plokščias, toks baltas apie nieką? Apie nieką. Na jo. Ne, jokal. Q&Q, kur jie yra. Tu būtum, žinai, koks, bet jūsų būdų ganėtinai panašus galėtumėt būti laikrodžiai. Man labai skirtingos apyrankės. Jo, iš skirtingų apyrankių išlaikyti tokie bet brangus laikrodžiai. Nu gerai, Markas. Royal Oakas, aš manyčiau. Yes, O tu... Esi, žinai kas, tu kažkoks norėčiau, kad būtum kontroversiškas šiek tiek. Toksai su Hublo. Hublo. Blet, kaip nabodžiai. Tu turi Hublo, ne? Tu turi Hublo, man atrodo. Bet aš tai kažkodėl galvojau, žinai ką, apie AP arba Richard Millerį, va taip. Ne, tu iki Richard Millerį tikrai norėčiau. Netrauki su viso pagarbą. Richard Millerį aš labai norėčiau. Net, aš manau taip, aš save taip vertinu. O tau gražus jie? Achujeni. A ne? Best. Aš, pavyzdžiui, niekada nesupratau, kaip yra. Aš, pavyzdžiui, okay. Žiūriu Drive to Survive tavo apie formulę tą serialą ir kažkas su jo būna, o matodo formulės. Fišto Ferrari komanda su jais vaikšto, arba tenisininkus, kai žiūriu ir ten šitas vaikšto su jo Nadalis, tai visą laiką. Aš būčiau tos, kuriuo Q&Q, kur grinai laikrodis, rankinis laikrodis, bet ant sienos pakabintas, atsimenat, būdavo mada kažkada ja. Kvarciniai. Jos užsektukus visu. Jo, pilnas laikrodis, auksinis dažniausiai būdavo pakabintas. Ir dabar, jeigu nuvažiuoji kur nors plungiai padangų pigiai pasikeisti vietoj to, kad nereikėtų Vilniui pinigus taupydamas, tai nueini kokį, žinai, konteinerinį ofisą, kur tiesiog konteinerį sustatyti ir ten būtinai kabės būtent tas laikrodis ir tikriausiai su nekeista batarkė nuo 99 metų. Nes, ir batarkė jau išsekus, jeigu sujudins laikrodį, jis jau nebeis niekada, bet kol nesujudins dar, tol jis dar eina. Blema, tu žinai, kas dar būtum? Huba buba. Nes tu kvepi visą laiką skaniai. Huba buba? Huba buba laikrodis, jo buvo huba buba laikrodis irgi. Man tai IP labai gražus laikrodžiai, vien dėl IP rankės. Jo, tokio laukas. Jūs, pavyzdžiui, žinot, kad, pavyzdžiui, šveicarų šventoji trejybė laikrodžių Rolexas net nepatenka. Tudor? Ne. Blei. Tudoras yra pigesnis Rolexas. Na taip, žinau, tėtis Rolexas šiaip. Kas? Tėtis Rolexo, ne? Tudoras yra. Ne, vaikas. Ne? Vaikas Rolexo. Sunienu, okay. Dukterėčias. Palaukam, aš čia kažkam pasakiau vieną. Dabar, atspėkit tris brandus, žinot visus. Aha. Nu gerai, vienas gal šiek tiek sudėtingesnis, bet du tikrai žinot. Gerai. Nu tai vienas jau pasakėt. Kas? Nu? Rolexas. Ne, Rolexas nepatenka. Tudoras? Ne. Ne tai šitas, ne Casio. Ne. Prieš tai minėjom. Taip. Ai, tai AP? Taip, AP yra vienas iš šventos. Audemars Piqué. Audemars Piqué, okei. Antras tada bus... Nu, yra vienas, kuris apskritai turbūt daug kur vertinamas kaip vienas, nu, iš tų brangiųjų, brangiausias ir vienas pagrindinių. Nors, tai ten aišku, iš tų dviejų ilgų žodžių tokių. Lavžanvomne ir famžanvomne. Ne, žinai, šitas, žinot, man atrodo, turi Daina Bosas, kaip išsiaiškinau, neseniai trečioj lentynoj mačiau, kad turi tokį. Trečioj lentyną apie laikrodžius pasakojo, ne? Jo. Ir taigi tu sakei prieš tai, į ką panašus mano... Tai aš sakau į tą... Į Nautilusą. Jo. Užkritu vėl pavadinimas to. Ne, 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 ne,
patek. Patek Filip, a ne? Antroj vietoj? Ne, jie nesiskirsto. Aš galvoju, kad vienas bus iš tų, nu koks to var laikrodis, kur blėt, ką tik šnekėjom. Kas Breitlingas, Rolex, Omega. Ne, tas Omega kur žydrų ciferblatų, kur turi. Tisotas, galvoju, kad tiso bus. Žinai, du tokie prabangus ir vienas dėl to, kad marketą laiko tiso. Visi labai labai prabangus. O trečias yra Vacheron Constantin. Nu va. Du ilgi žodžiai. Ne, jie nekainuoja tiek daug, bet nu jie kainuoja vis tiek. Žinai, kas man rolka būtų, koks laikrodis? Bugatti, kur būna tie. Blet, eikti. Su auksiniai tokie stiklinis tas. Toks, Diesel. Kur šitas Andrew Tate'as. Ne, žinai, ką netgi labiau tu kvepi kaip Diesel laikrodis. Diesel laikrodis. Mantelis yra Diesel laikrodis. Jo, turėjęs, man atrodo, ne Diesel. Hugo Boss, man atrodo, turėjęs, kur nepripažįstami laikrodžiai, tiesiog nevertė. Labai plono kažko. Aš Calvin Klein'o turėjęs irgi. Labai plono. Piaget, man atrodo, yra padarę patį ploniausią mechaninį laikrodį, kuris yra va tokio. Mikro, ne, toksai? O šiaip plonų, Mayan, aš parodysiu, kai gausiu, jis plonas visai turėtų būti. Ir yra ultra fin. Tai. Ultra fin, man vienas dėdė toksai, kuris... Prabangiai atrodo, žinai, man atrodo visą laiką, kuo mažesnis tai kurdukas, nes tiek didelis, sorry, aš pertraukiu. Gerai. Dabar kur tas Indijos, nu jo, kaip sportiniai, pavyzdžiui, kur ten, žinai, su GPS'ais. Kur ženijos tas Indijos ir iškia princas, ne, ir pasijan rankos ten bokšus žalės laikrodukos, toks ten jau, su visu pasauliu atrodo, ten planetos tarpusai sukasi, penki lemai toks, ramiai, užsidėjęs, maistą dėliojamai. Jo, bet čia jau tie vienetiniai, jų ten nenusipirksi, kaip ir, nu, apskritai net ir tų pačių Patek Filip, tu nu, nenusipirksi jo paprastai. Arba, pavyzdžiui, Eda Šyranas yra žiauriai didelis laikrodžių fanas. Aha. Ir aš klausiausi Niko, jeigu kas nors domsi laikrodžiais, tai tikrai žino Niko. Į tave šį panašusi. Biškiai yra. Ir jisai tipo pasakojo apie Edą Šyraną. Kai rodė, yra šitas, kaip jisai vienas dainininkas. Niko čia Instagrameris kažkas? Jo, Niko, kokio jo. Jis YouTube ir Instagram irgi turi. Man atrodo, beje. Jisai buvęs Adelės bičas, man atrodo. Tu jokauji. Man atrodo, jo. Kažkas pasakė manęs, nei šito, aš nežinau, ar čia tiesa, ar ne. Šitas jo. Jo. Biškiai Bartuševičiai panašus, ne? Yra. Tai žodžiu, rodo... Jeigu tvarkytų, tai bus. Rodo... Prie kaip skaudu. Gerai, tęsiu istoriją. Tęsiu sašo, tada istoriją. Adelės darnas, tu kurva. Jis rodo... Tvario kategorija ta pati. Na, eik tu nafig, rolo. Tu papasakot apie laikrodį po to. Ne, tai mes su Stonkom dabar kalbam. O tu turi kažką sakyti? Sieninis laikrodis turi kukuot kažkas, kas penkas sekundės. Jis kas valandą pasako gerai ir vėl pradėjo. No. Tai, tipo, Eda Šyranas turi vieną Patek Filip World Timerį, kur yra surašyti miestai, ir jisai turi ant 12... Ne, pasirodo, nėra, nepatikėtų. Nebuvo? Ne. Ant 12 valandos, kur yra Londonas, jisai buvo susitikęs su CEO, Eda Šyranas, ir jam padarė laikrodį. Belfast. Kur yra, nežinau, iš kur jisai yra, iš kokio miestelio, bet kaimelis. Ir jam vietoj Londono padarė, kad tas jo gimtas miestelis nice. Būtų. Nice. Sako, Niko, sako, aš apie laikrodžius visą gyvenimo domiuos. Aš daug žinau, aš tikrai takingas laikrodžio. Pasaulyje, sako, su manim buvo atšauktas susitikimas. Ne tai, kad laikrodį padaryt kažkokį. Sako, jis jau net nesusitinka su manim. O Šyranas. O šitam padarė. Ir dar Ryžiukui. O tu dar padarė, Edui Šyranui padarė per jo vieną pasaulinį turą, Divide vadinosi. Jo, Edo Šyrano visi turai vadinosi kažkokiu matematiniu ženklu pavadinti. Tai paskutinis buvo Divide ir jiem padarė, Tudor padarė specialų laikrodį su dalybo ženklu. Ir tas laikrodis buvo skirtas visam stafui. Ir Šyranas visiems padovanojo. Nice. Jisai nėra šiaip Tudor, nu tipo, jie turi savo kainą, bet nu ten kokie 6 gabalai kažkas tokio. Ir sako, blema, neprisimenu, kaip yra, dabar čia man didelė gėda, bet yra bičas, kuris daro dabar legendinis muzikantas vienas, Mejeris. Jis laikrodžių didžiausias fanas, jam ten daug, jis daug turi, daug reklamuoja juos, su juo kalbėjo. Ir sako, ar tu žinai, sako, kad tavo hebra, nu tipo, jisai išdalino saviem, tik tie, kurie prisidėjo prie turo. Sako, ar žinai, kiek maždaug tavo laikrodis kainuoja, nes sako, ar žinai, kad iš tavo stafo jau yra kas įdėjo pardavimui. Sako, jo, žinau, sako, biškis skaudoka buvo, kai pardavimuose pamačiau tą laikrodį, bet sako tas Meris, sako, aš nemeluosiu, sako, man buvo vieną kartą pasiūlymas, atėjęs žmogus pasiūlyti šitą laikrodį ir norėjo 20 tūkstančių eurų. Wow. Ir sako, aš sako, tada nepirkau, biškį pagailėjau, bet sako, dabar žiauri gaila, sako, kad net
neturiu, nes žinau, kad čia vien, visiškai limituota edicija ir dabar jau jis nuo 3000 tikrai vertas yra. Ok, tai ten garsistas koks nors, kur dėžės rekus krauna, pašaltu, na, neparduok, durnus, nu, ne... Kiek vertas? Senė, aš šitą kurvą chuinę gausiu dvacok, aš dabar visuosiu kurvą per šešt arenas šią savaitę. Nauja chato, mergiai dviejų kambarių būtas, senė. Kas dedam dabar? Šyranas, tu galvoji, žiūrėsis tam internete, kas čia kurva, ką prekiauja, baigt. Po valandos. Žinai, kur aš įdėsiu? Lietuvišką portalą, skelbį. Bet nei matys, nei atras. Vienas toksai lietuvaitis su juo susitikau. Sakau, o, fainas laikrodis pasitėčia Tudoras. Kas aš tau, blėt, behemas, kad Tudorą nešiuočiau. Rolexas pas mane. Sakė taip, jo. Nes behemas yra veidas, Tudoro veidas. Jo veidas. Kas aš tau, kurva, behemą. Prašau. Jo, okay, bet behemui ne per prastai, tau per prastai. Gerai, reperis dabar. Nu ką, pradedam podcastą gal? Pradedam podcastą. Mantas Bartuševičius šiandieną su mumis. Sveikas atvykęs, Mantai. Labas visi. Prieš kiek podcastų buvai? Nežiūrėjai paskutinį kartą? Nežiūrėjau, bet jau senai, žinokit. Tai turbūt vienas 20 tarpų, kur... Gerai, bus pats žiūrimiausias podcastas. Eik jau. Nes kalbėsim apie mūsų visų trijų atlyginimus. Jo. Ir atskleisim viską. Gal atskleisim ir jūs šį kartą? Viską, ta prasme, ir... Nu, viską. Nes artėja mokesčių deklaravimo laikas, bet pajamų deklaravimo laikas, tai nėra ko slėpti reikia. Nes mes kaip čia išlaidų nedidinsim pas savo, mokėsim kiek yra, tai išnei. Taip. Nu, toks net laikas tokio, dabar. Visiems dabar sunku. Reikia kariuomeniai 4% visgi paskirti, tai kažkaip pasiderinti. Kaip kas gero, kuom gyveni dabar? Atvarai iš repeticijos dabar, teisingai? Jo, atvariau. Šiaip daug dalykų visokių naujų, arba nenaujų tesinių, bet vyksta gyvenime dabar. Nes vis tiek buvau kurį laiką pradingęs, nedaug ką dariau. Mm-hmm. Dabar jau grįžtu su darbais. O ką veikiai, kai buvai pradingęs? Ilsėjai? Na jo, pasilsėjau. Kaip? Visai daviau laiko sau ir Jevai gal daugiau kažkiek, galbūt kažkiek šiaip apskritai pailsėjau nuo visko. Tai va toks pobiški, bet norisi grįžti kaip į atostogas ilgai išvažiavus, jau tą 7 dieną jau prisimeni Lietuvą. O ką reiškia, Dama, davai Jevai? Kiek tu laiko? Ar norėjai, nu, Bobas nematyt kurį laiką? Ne. Ne, daviau, ne, kaip tik. Savęs davai jai. Savęs jai daviau, jo. Okay. Kiek laiko šiaip tas tęsis tavo atostogų kažkoks? Gerai, tu čia pavarai. Nežinau, koks metus laiko kokius buvo pasivesni šiek tiek. Okay. Jo, ir dabar grįžtu su naujais darbais. Tai jo, grįžtu iš repeticijos, iš spektaklio pirmą kartą norėjau pasibandyti save. Ne, jūs taip vadinat. Nu, taip. Nu, vis tiek, manau, tą patį mes darom ant ten. Čia. Aristokratai. Nu. Sieniniai laikrodžiai. Tik sėsmas, kad dabar 12 yra būtų mušt pradėjo. Gerai. Sai kukų, kas yra. Nu, mantelis, žinai, būkim bėdini, bet teisingi, ne dram teatrėje būdų vaidinam. Taip. Bet kažkas, jeigu norėtų, galėtų, žinai. Ne. Gerai, pasakok savo ten projektukus tuos. Ne, aš... Pareklamuok tuos projektukus savo. Kaip rimta. Ne, įdomu, tai ką? Bilietus pradavinėsite ant valiaus, o šiaip ką? Apie ką? Kas vaidins? Nu, pabaikit savo šitą žaidimų aikštelę. Smėlio dėžė. Minus smėlio. Oi, blėt. Sorisi, ančiai. Norisi apie meną pakalbėti. Jūs ką darat. Šokai taip veikia. Aš kiek biškai rimtesnis šitas podcastas. Jis batarkė ir nusėdo. Man su Petrausku normaliai kalbėjot, kodėl jam... Nekalbėjom dar. Dar taigi čia bus tik Petrauskas. Taip, pirmą nufilmavom su Petrausku ir dabar. Ir grįžtam po kato. Tai spektaklis, jo. Aš jau sakau, kurį laiką norėjau pasibandyti biškelį kažkokiam kitokiam ampluosave ir ta spektaklio idėja tai jau brandinta ilgokai. Vis atsisakydavau, bet nu jau supratau, kad atėjo laikas. Nu ir bandomės dabar. Tik tai biškis sunku, kai, nu, kaip kartu su Valinsku vaidinam, sunku, nes dabar, pavyzdžiui, auksiniai svagūnai, tai jis visas save atidavęs ten į auksinius svagūnus. Tai laukiam, kada baigsis, kada grįšim atgal į repeticijas. O kada premjera? Mes liktai... Čia tuoj pat, ne? 21 balandžio kažkada. 1 balandžio Utenoj premjera, tai nu, jau mažiau... Tai draugai geri žinom, netgi datą. Utenoj pradėsite, ne? Utenoj pradėsim. Vienas sunkiausių miestų. Bet būtinai, jeigu tai galėsim, atvažiuosim palaikyti tikrai.
Bet tai atvažiuosit. Ne, tikrai. Bilietus nusipirkome, ne? Taip. Bet jūs esat tokie padugnės, aš negaliu patikėti. Pirmą, aišku, atvažiuos ir bent jau būtumėt nesakę, kad atvarysit. Su Jenkiu būtų. Taip, žinau, aišku, kad dar su Jenkiu atvarysit. Abudu, nu. Ir užsirašinės, matau jau, žinai, kur. Bet aš esu nupirkęs į Jenkio vieną šou tokį, apie kurį čia greit paskelbs, pirmoje eilėje bilietus jau. Visą pirmą eilę išpaimėjai? Jo, visą pirmą, kad dviesiamės galėtume sėdėti. Okay. Kad netrukdytų, sėdėt. Kad mūsų... Sėdėt galėtume. Okay. Ant kėdžių. Okay. Good. Būna kitaip? Galimai turi variantą, kur nusipirkai bilietą. Okay. Grįžtant. Jo. Labai smagu. Labai geriu daug informacijos. Ai, okei. Okay. Jo. Aš galvoju, jau tikras aktorius. Ne, labai, labai daug geriu dabar. Ne, dar, sakau, nedaug su Valinsku buvom. Nespėjau dar daug. Bet labai faina iš tikrųjų išsivalium. Ir Vaida labai gavom krūtą kompanionę, labai džiaugiuosi, nes labai susivaibinom. Tai iš pradžių dar, aišku, tos pirmas repeticijos, tai toks daugiau ne repeticijos, bet susipažinimas, pasakojamės apie gyvenimus savo, kaip kas, tai smagu. Mes su Germinė taip labai buvom susibondinę, kai pradėjom spektaklį naują repetuot. Irgi daug kalbėdavomės apie gyvenimus. Aha. Nu, labai, labai. Ir kaip po to jums, pavyzdžiui? Dar dabar kartu vaidinam. Šitas kurva jau... Kurva atrodo dabar po 12-15 laikrodis nieko nesako. Jo laikrodis tyli tiesiog. Žiūrėkai, šalia, va tai va visą laiką. Čia galvytė. Kaip ir... Jo, galiu išsiplės. Bet apie tai atskiras podcast. Jo, gal, kad nu nors. Tai šiaip labai, labai... Apie ką papasakau šis spektaklis? Premisas labai paprastas, nieko naujo neišradinėjom. Tai yra uošvis, kuris nenori, kad su jo dukra, dėl tam tikrų priežasčių nenori, kad su jo dukra būtų bičas, o bičas, aišku, nori būti su jo dukra ir tada aš einu ir bandau gauti jas ranką. Čia buvo filmas, paskutinis uošvio išbandymas, ne, kažkas panašus premisas tai, ten su De Niro. Ne, čia žinoma, kad... Jo, tai šiaip apskritai net ir buvo jaunikio, importinis jaunikis netgi iš esmės. Filmas tas, ne? Tikrai nesiremta importinis. Pliusas gal netgi, sakyčiau, kažkuriuose vietose. Kažkuriuose vietose, kur Hana... Kokainą valgo. Valgo kokainą, kur paragauja. Tai tą podcastą aš nekėjom apie tą, kur paragauja kokaino keksiukų, iškėpta iš kokaino miltų ir daro lyg žalės. Jis lyštelno, man juokingiausia vieta, kur jis lyštelno kokso, tiesiog kokius, nežinau, 100 gramų kokso. Toks lyštelne ir po to... Kaip įsivaizduoji, kaip užsilenktų žmogus nuo 100 gramų koksų vienas... Tramblių kaimenė užsilenktų nuo tiek. Jo. Kodėl? Nu, įdomu. Tai... O, tai šituo gyvenu dabar spektakliu, bet yra nu, keletas dabar projektų, kas yra. Tai apie vieną noriu pasakyti šiandien, nes rytoj jau būtų per vėlų, nes rytoj išeina jisai. Tai... Aišku, išnaudok mūsų. Podcastas? Jo, rytoj išleidžiam savo podcastą. Pagaliau. Dar vieną. Jo, tiek daug šnekėjom, bet jisai ne visai, nu jūs, tai aš gal esu šiek tiek trumpai sakęs, bet nieko, čia per daug nepasakosiu, tik palinkėsiu įsijungti ir pamatys, ne visai podcastas tai yra, ką kažkaip darom. Kitaip tu pasakai, palauk, čia bus, ne tu pasakai, kas mes... Aš pasakau. Ne? Kad bus remtas į vieną istoriją, kažkas iš jūsų... Tema kažkokia bus paimta. Viena vienas iš jūsų pasirašė temą, vienas lenkas bus ir visi kalbėsitės. Tu iš daug Čia skirtingų žmonių. Proto pemza. Ai, koks geras. Nu. Ok, pas mus yra, nėra Lenko. Wow. Pas mus yra aš, Safas ir Evaldas Jasaitis. Ir mes turim temą kažkokią. Trys vyrukai, bet mes darom, toj temai bandom išbandymus daryti. Okay. Pavyzdžiui, pirma tema, rytoj bus automobiliai ir mes su automobiliais darom tam tikrus čekus varėmi, kad čirginė žiedą palenktyniaut su kartingais, nice. Ir taip toliau. Tai... Ir po to aptarinėjom viską. Top gear? Tokie biškia, ne? Kaida, bet čia žinai, automobiliai pirma tema, po to galiu atskleis va tiek, kad antra bus telefonai tema. Nice. Tai varysim. Jo, geliai. Toks, kur pirmą nufilmuoja, blėt, kevar, davai niekur nebevarom. Jo. Pasiemam pas mobiliakus, biškį pažiūrime, apsus viens kitą. Pašnekėsim apie vaikystės telefonus, kokius turėjo. Žiūrėk, kiek apsų. Ne, gerai, vienas, šitą katinti jau darysim. Jau blogai. Jūs spoilinam. Op. Žalia varlė, op. Mliama gerai. Tai bus, šiaip laukiu labai, nes gerai susivaibinom labai su bernais. Ir šiaip, kur dar pradingęs buvau, tai belie kiek laiko ofisas dabar buvo įrošinėjamas. Ir aš įsivaizdavau, kad tai bus va taip, va,
lengvai ir paprastai įsigysim ofisą ir ten eisim dirbti ir viskas, bet tai yra, nu, kiekvienų statybų dalykas yra derinami reikalai. Jo, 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 tai manau, kad žinot, ką tai reiškia, jo. Tai visi tie derinimai ir dar sena miestinis tai yra, kur mažai ką daryt gali pastoviai leidimų. O jau pradėti daryti vien problemas iš jo, tada, ne? Jo, ir leidimų labai daug reikia, Krūtai. Tai visi tie leidimai, kol gavom, kol pradėjom ruoštis ir jau dabar įsiruošėm šiek tiek, taip laikinai, laikina variantą. Tai čia kur filmuosi podcast, ar čia dar atskira kažkai erdvė? Ne, čia filmuosim ten podcastą, tik dabar turim vieną studiją įsiruošę, turėsim apačioje dar kitą, bet čia ateityje. Kui fainas ofisas išbuvau, kai dar jis buvo. Kurio čia vietoje? Tam pirminim. Jo gailos gatvė, jo centra. Tai faina vieta, man prie pat namų, tai aš labai džiaugiuosi, kad aš galiu atskiriu pagaliau tas darbo erdves ir gyvenamasis. Jo. Tai šitas dalykas, tai, bet čia nėra ką daug įsiplėsti, čia daugiau gal bus kada pagalvoti ar kolebus daryti, kada įsivažiuos mūsų. Dabar dar noris antrą seriją išleisti, kad jau žinotum, kad viskas veikia. Paskui jau pirksit reklamą pas mus. Jo, ačiū. Ačiū. Dar dėl komandiruotės pašnekėsim. Ne, ką, kitas dalykas yra vat, komandiruotė, dabar irgi ką planuojam. Nieko nesakykit. Comedy Festas dar. Viską pašnekėsim, tai komandiruotė. Nieko nesakykit. Pasakysiu po to, kodėl dar nieko negalit sakyti, bet galbūt šitie žmonės irgi bus komandiruoti, bet gal jų ir nebus. Negalim pasakyti. Deriname, dar kaina derinantis, ne? Ir dar trečiasis žmogus yra. Gal jo. Gal jo, gal ne. Gal ne? Gal ne. Bet gal čia yra naujasis, pavyzdžiui, vėl tie patys sąstats. Gal. Čia gal. Gal. Tik tai gal. Karas gal irgi bus, gal. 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 Gal nebus. Gal nebus. Gal čia ne naujas sąstatas. Jo. O klausyk, man apie spektaklį dar biškį įdomu. Okay, yeah. Daug darot patys, režisierius daug vaiko jūs, koks, kaip vyksta procesas, darėt ten charakterio analizės, kalbėjotės, yeah. analizavot, kokie santykiai ir panašiai, prižiūri kažkas ar Arūnas vadovauja? Balys Latėnas. Balys Latėnas. Prižiūrimus ir jo, darėm šiek tiek susėdom apskritai po skaitimų pirmųjų, sėdom biškelį pakalbėti apie tuos personažus savo, kokie logiškiau, kad būtų, ko jis negalėtų sakyti, nors scenarijų tai parašyta, bet kai jau pradedi vaidinti, matai, kad nu, čia ne visai jo žodžiai. Mm-hmm. Jie turėtų būti kitokie ir taip toliau. Tai darom visokius taisymus, nors šiaip Tadas Vidmantas beje parašė, gerai parašė, jokingai parašė, tai irgi džiaugiamės daug tokių profų ir aš, kai esu tokioje vietoje ir esu pirmą kartą ten, tai nu, biškelį yra ir ypač su Valinsku atsisėdus, kad nu, kaip atsisės prie Iš vaikų stalo, ką tik atėjai pirmą kartą prie saugusių stalo švest, nu tai va tiek iš manęs dabar kalbos ten ir būna. Aš jaučiuos, kad aš visai gerai gal komedijiniai daliai galiu, bet aš nu, tiek apie vaidybą, apie patį spektaklį, dramą, struktūrą, dalykus ir netgi ir apie patį humorą. Kaip pasako Valinskas, žinai, atrodo, kad tada girdėjo visi, kaip pasakau aš vis dar nu, esu tas jaunas bičas, kuris atėjo. Bet aš priemu taisyklės jos. Okay. Nice. Nu, bet aš manau, kad jums labai viskas gerai praeis ir sekti. Aš tikiuosi, man sakau... Bilietus perka žmonės, ar ne? Perka. Aš ko šiaip norėjau dar... Neseniai savo galvojau, kas yra tie žmonės ir atsakiau kažkurę, aš jūsų galiu paklausti to paties klausimo, ko savęs klausiau, kas yra tie žmonės Lietuvoje, su kuriais būčiau norėjęs padirbėti, bet nespėjau. Ir man čia yra, aš du turiu tokius žmonės. Aš turiu Kernagį, man labai gaila, kad aš esu per jaunas ir aš niekada nespėjau net susipažinti. Labai gaila, kad neprisiliečiau. Ir antras man Šapranauskas buvo vis tiek. Tai yra, nu, komedijos žmogus ir aš irgi per vėlai atėjau jau į komediją ir jo jau nebebuvo. Jau buvo pakibęs šitas projektas, nežinau, kaip čia pasakyti. Mm. Tai man gaila dėl šitų dviejų žmonių. Jo. Labai gerai pasakė. O Valinskas būtų turbūt dar vienas, nu, ir, o iš gyvųjų, tai tipo, Valinskas, aš džiaugiuosi, kad aš turėjau progą su Mikutavičium padirbėti, tai jaučiuosi išpildęs kažkokį savo gyvenimo tikslą, mažesnį, didesnį. Kas jums yra žmonės, su kuriais gaila, kad nepadirbėjot, nes gal per vėlai atėjot, ar jie per anksti išėjo? Man gaila, kad aš negaliu, kaip čia, kad per vėlų gal tai su Olegu Šuraivu. Mhm. Labiausiai dėl to gailiuosi. Jo. Rinkiesi nepriimti rimtai klausimą. O iš gyvų. Su sabu? Jo. Šiaip, jeigu taip... Jo. Aš kažkodėl... Nesat nieko darę nieko? Ne, nieko neteko. Nepatogus klausimus sabo pasidės. Norėčiau nepatogus, bet ką aš... Bet kokie klausimai su sabo būtų nepatogus klausimai? Bet ką, nu visi nepatogus.
Absoliučiai. Nu, žiūrėk, nu pradedant nuo... Nepatogų užduot klausimą jo. Šiaip savo. Nejaukų. Nausiai pradėk. Ten, nes visi mano žurnalistai, bet koks žmogus prisimena tą jo atsakymą žurnalistai, tu pats supranti, ko klausimą. Mm. Ir aš va šito nenorėčiau, pirmas dalykas, ko nenorėčiau. Labai gudra klausimą norėjau užduot man. Pats supranti, ko klausimą. Tai aš išbėgsiu. Tai paklausyk dabar, tai, aš atsakysiu. Jo. Tai ačiū Aridai, paklausyk. Ir kaip blogai suseno šitas dalykas. Nes tas, žinot, ne, kas tam biršiai. Pakibo projektą. Kažkaip ten. Ne, pakibo. Kažkas jam šovė į galvą tam biržiui. A ne? Mhm. Bet lyg atysi pats. Nu, jis tikrai, ką aš tikiuosi, karpysit kažkiek, nu, neleis. O reik? Ne. O nereik? Nieko mes nedar. Nu, gerai. Tada nieko nesakau daugiau. Jūs sakykit. Geras, ne? Čiausias 5G, labai krūtai, kaip padaryta. Hiperpop naujas gabalas. Padaro gabalas dabar jie geriau negu kažkaip profi dininkai. Žiūrėk, Teledu 5G namų internetas, greičiausias 5G, išleistas naujas gabalas. Spėk, ar čia ne profesionalai atlikėjai darė šitą gabalą? Tik tai. Tai tau didžiai nevykėlė, ne profesionaliai atlikėjai yra? Ne, aš sakau, ne profai su mažesnės ir blogesnius gabalus turi, Ai. Negu reklaminiai gabalai. Ai, aš jau galvoju, didžiai nevykėlės čia jau varai. Ne, ne jokauk. Mums gal jau pagal amžių didžiai nevykėlė neturėtų būti numeris vienas, bet yra, bet vaikams mūsų tai tikrai dar labiau yra. Žiūrėk, aš žinau, kas visai Lietuvoje yra numeris vienas, tai yra greičiausias internetas, kuris tai. Gali būti. 5G internetas, kurį turi tik tai Teledu ir šiais metais Teledu pasiekė rekordo greičio užfiksuodama net 4445 megabits per sekundį greitį. Tai Lietuvos rekordas? Taip. Sveikinam. Sveikiname pasiekusi Lietuvos rekordą. Ačiū už tai, ką darote Lietuvai. Tai aktualios tokios, kad, pavyzdžiui, pas mane dabar baiginėjasi sutartis visokios, tai aš sprendžiu, ką daryti. Galvoju, reikia internetą pasidaryti. Mm-hmm. Bet man svarbu, kad būtų greitas ir gerai veiktų. Tai žiūrėjau, 5G internetas tinka, taip? Tinka. Nes gerai. 5G internetas yra Teledu, yra pats greičiausias ir tu gali naudoti jį savo namuose, jeigu gyveni su 32 šeimos nariais, Viskas veiks, nes prie jo gali jungtis net 32 asmenys, iki 32 įrenginių namuose. Tai čia labai rimtą afterį gali apturėti. Blema, jau buvau pagalvojęs. jo. Tausiai namuose, trim du žmonės. Gerai, drąsiai visi jungtis, nesumažės greitis. Taip. Tai didesnių greičių ir pralaidumo pasižymintis duomenų perdavimas ir tą technologiją. Visai šeimai tinka, kad ir kokį didelį jūs šeimos kaimo esat pajungę prie to viso. Kokybė greitis, kurio galima mėgautis be jokių trikdžių. Ir dabar yra akcijinis pasiūlymas, kurį norim jums ir pristatyti. Dabar užsisakius bet kurį Teledu 5G namų interneto planą, pirmus 6 mėnesius paslauga bus nemokama. Taip pat galioja konkursas, kurio metu visiems užsisakiusiems namų internetą kasdien bus padovanoti šiomi televizoriai. Plačiau apie tai teledu.lt pasiūlymas galioja pasirašius 24 mėnesių sutartį ir kartu įsigijus 5G modemą už 5 eurus per mėnesį. Namų internetas. 5G, Teledu, tai Teledu. Ir taip, paleiskim gal tą, gal Teledu pats neužkleimins mūsų. Rokelio, galima kleiminti, mes norim paklausyti dar. Ar pats YouTube'as gali atpažinti? Važiuoja, pumpuoja, niekad nesustoja. Gerai, tai galit pasiklausyti gabalą Teledu 5G namų internetas. Jau yra 162 peržiūros. Sabas, kas dar? O man teko susidūrėti. Aš, pavyzdžiui, neturiu tokio, kad aš nenorėčiau. A ne? Ne. Man, aš nežinau, matai kaip, aš net, gal ne, nematai jo daug medijoje, bet man yra tekę kelis kartus privačiuose šventėse susidurti. Ir kai tu, tas, toksai ryšys, atrodo, kad iš toli tu žiūri iš pradžių į žmogų, kaip, nu, įsivaizduokit, kaip pamatai pažįstama kažkokį tai veidą, tarkim, žinomo kažkokio serialo užsienį, ar ne, ir tau sustingsti ir atrodo, norisi žiūrėti, kaip čia tas žmogus, nu, realybėj juda, ar ne, ar ką daro. Tai vat, aš tokį pat pojūtį su juo turiu ir man atrodo, kai, žinai, kai teko truputį keliais žodžiais persimest, tas humoro jausmas labai jo geras, labai teisingas, pozityvus toksai humoras, kurį jisai, manau, kad galėtų parodyti ir dažniau norėtų su jo matytis, nes jisai visą laiką labai rimtai išstoja visur absoliučiai, ne, kas susijęs su šeima arba krepšiniu. Tai vat su juo atskleisti jį, daugiau jo pamatyti, parodyti tokios jo žmogiškosios pusės, ką mato ten jo visi draugai ir šeima, būtų labai įdomu. Ir Cicinas.
Cicinas. Okay. Okay. Man Cicinas yra, nu, vaikščiantis legendinis bairis. Mm. Jis turi belenkaip gerą humoro jausmą, labai įdomiai visą laiką kitaip mato. Jis yra, tu supranti, kad jis iš visiškai to burbulo pasaulio yra, jo. Negu tu. Kitame labai jisai, nu, koncertuoja, važinėja po kitus koncus arba ten vietas, kur tu lankaisi, mato visai kitus žmonės, nors pomėgiai lyg ir tokie panašus. Aha. Ir dėl to su juo labai įdomu, su kažko jo paklausi, pas jį viską požiūrės, toks, kaip pasakyti, toks lengvabūdiškas toks atrodo, žinai, viską numoja ranka, viskas jam taip lengvai gaunasi, tu jo kažko paklausi, ei, roliukai, ten baigi, to, žinai, aš nemoku atsakyti kaip jisai, bet jis turi tokį įdomią manierą, kur jo norisi klausytis ir girdėti. Nors jisai neduoda, jam kažkada yra sugadinę intervus ten, žinai, kažkokios ten, nes bandė kažką ten gal įsigilinti, seaiškinti žmonės. Ir jisai labai prisibijo intervų. Ir netgi nešneka, pavyzdžiui, ant scenos, jeigu ten būna. Nu, jisai, manau, vedės renginį. Yra nukentėjęs markiai. Man atrodo, žinai, ir jisai prašo, ne, kalbink manęs, aš sakau, galim ten persimest porą žodžių ant scenos. Ne, aš ateinu, padainuoju, išeinu, viskas sakė. Jo, nes... Sudrebinė yra kažkas. Manau, kažkur jis labai, žinai, ir nenori sukurti precedento, kad čia gali jisai kalbėti, bet kalba tai man jokingai. Tai toksai, va. Esu vedęs, esu daręs dabar, va, neseniai su juo. Šiaip smagu buvo susipažinti. Man buvo keista, kad jisai žinojo mane. Mane šitas... Žiūri, čekina Instagramą. Jis wow. Turi, seka visus. Sen, bet, nu, aš norėčiau kada nors pietum kepti supjaustyta žuvis ir iš jos atgal sudėliota žuvis padėklė. Aš norėčiau, kad nors va tokius pietus skelti į Instagramą. Kaip, nes čia jo. Jis tai crazy kelia postus, kur jisai gyvenimą gyvena. Jisai crazy interjeras. Crazy interjeras. Jo pasipatyti kaip Versalio rūmai, jo. Bet trijų kambarių bute. Jo. Gal didesnis tas butas, manau. Nežinau, gal bet tarkim, tai nu, gali būti gal du butai sujungti, jis ten labai bet daug tų rūmų menių. Mikro versalis, jo. Jo, kaunietiškai, taip, gražiai. Bet jam tinka, nu ką. Labai, princesis pradas. Aš turiu istoriją netgi su Ryčiu, mes kažkada... Gal du kokiais 11 metais, gal anksčiau, gal 20-ais, aš dalyvau žvaigždžių duetuose, su Vilija dainavom. Ir po filmavimo visada ten būdavo afteris ir gerdavom. Nu, ta prasme, ten smagumas buvo televizijos. Toks buvo smagumas, tiesiog. Ja. Visi sueina, nusifilmuoja, gal ten ir filmavimo metu tikrai prasukdavo. Jau paskutinė pamaina. Ten, tai seniuk, ten ar po nu, visur. Nu, čia kažkoje paslaptis, nei čia viešo paslaptis, nei naujovė, žinai. Ja. Tikrai buvo ten, ant to smagumo. Tai pasibaigė filmavimas ir aš atsimenu, mes išeinam ir labai lyja ir buvo afteris ir kažkaip baigėsi ten LNK patalpose kažkur, žinai, ten grimeriniai, tarkim, po filmavimo, nu jau sako, eikit lauk, ten budinti ar kažkas, čia negalima baliavoti, nu tai aišku, kad negalima, išėjom, visi praskirsti ir mes dar tokie ant kablio ir aš dar buvau su Indre, atsimenu tada, ir Rytis sako, pas mane varom į mašiną. Nueinam, limuzinas, vairuotojas prieki, atsisėdo Rytis į galą, mes gale, salionas realiai, muzona, ten kažką butelaitis, mes iki parečių gal ten šnekėjom, tūsinom, bendravom ir turėjom labai labai gerą laiką, iš tikrųjų. Okay. Tai, o jeigu galėčiau pratesti apie tą padirbimą. Dar, gerai, bet aš tik tai dar norėjau pasakyti, kad jeigu jau dalinomės gražiais dalykais apie Ciciną, tai tam renginį man reikėjo būti spalvotai apsirengus, kažkokius švarkus. Ir aš vieną nusipirkau ir jisai man tiko, bet prieš tai dar organizatorės paklausė Cicino, sako, o gal jūs turit kokį nors paskolint švarką? Sen, blizgantį švarką. Į ką tu kreiptumės Lietuvoj, kas gali blizgantį? Cicinas ir Radžis. Cicinas ir Radžis. Prusaitis dar gal, sakykime, jeigu plunksnos dominuoja. Ne, jeigu reikia slotnos spalvos reikėtų, tada gal pas prusaitį. Blizgantis yra sen. Tik tai. Žinau vieną žmogų. Jo. Ritulis toks. Ritulis. Ryčiukas. 3 ar 4 kostiumus atvežė Cicinas. Pasirink net. Kuris tiks, man tu, kai sako, tą tegul dedasi. Nice. Bravo. Kurį atsitiko. Ne, per dideli visi. Per dideli, bet ne, bet dėjausi, kelis dėjausi. Tikrai faini kostumai labai. Jo. Kul, aš Cicino kostumą buvo apsirengę. Kostumas. Nice. Labai gerai. Bet jo, iš, jeigu, vat, iš, nu, tu, ne, pabaig. Iš, kaip čia sakyti, iš tu, kas per anksti iškeliavo, tai aš man neteko nei kiek pamatyti ir prisiliest nei kies kraštų
prie Vytauto Kernagio, tai būtų labai įdomu. Jo, aš labai, labai įdomu. Įspūdingiausia, ką būčiau. Aš labai laukiu, žinėjau, kad bus galimybė kažkas artificial intelligence kažkada. Vat, aš ne tiek bijau, kad kažkas atkurs mus ir pasinaudos blogai, bet aš labai tikiuosi, kad kažkaip tai iš video kadro bus atkurti legendiniai tie žmonės ir jie dar kažkokią tai žinutę galės truputėlį pasiūsti. Mm. Tai vat, man labai būtų įdomu dar išgirs pamatyti Kernagio, koks jisai vat, būtų, kaip jisai, kaip Ligita, jisai būtų. Mes apie Ligitą. Jo. Ligita, Ligita, jo. Mafija, mafija. Mafija visur, pinigai kosmos, ne pinigai jo. Kitur. Ten, žinot, kur yra Vingio parkė tas toksai verpsteta ir kur yra visi legendiniai lietuviai surašyti, aš manau, kad Kernagis, jeigu ten jo nėra, aš nežinau. L. Kernagis. L. Kernagis, be abejo. Tik nežinau, ar jis yra jau, bet jeigu ne, abu tai tada... Abūtų didieji Kernagiai. Kernagiai. Nes... Starpiščiai ir Kernagiai. Šitas, jo, kažkaip buvau patekęs jo laidotuvės tą dieną, aš atsimenu, žinok, nes man tokia pana gyveno Antakalnį prie karių kapų tenai. Ir mes tą dieną kažkur turėjom, ar išeidinėjom, ar išvažinėjom, kad aš atsimenu dar su lagaminu privažiavau prie jos, žinai. Yeah. Ir mes išeinome tokį didžiulę procesiją, daug žmonių labai, ir aš toks, kas čia vyksta, kas čia Ir jo, kad maestro, tai buvo labai kažkoks toksai, vat, toks va vienintelis, žinai, momentas, yeah. kur tu atsimeni. O gerai. Man teko susidurti su Vytautu Kernagiu stojamuosiuose. Mes, kai rinko mūsų kursą 2006 metais, tai rinko dvi specializacijas aktorinio. Tai pirmoji specializacija lėlininkai, antroji renginių vedėjai. Turėjo būti. Ir mūsų okay. kurso vadovas, kuris rinko kursą, turėjo būti Vytautas Kernagis. Ir Vytautas Kernagis sėdėjo komisijoje kartu su Bareikiu, Saulium, su Bagdonu per patį vidurį. Ir visi prisistatymai, visi stojamieji, tai eidavo pas per Kernagį. Ir aš atsimenu, mano vizitinė kortelė, aišku, yra žemaičių kalba ir ten buvo gal 450 žmonių tuo metu stojo. Mes atsimenu, kad 16 į vieną vietą, tai galim netgi suskaičiuoti 16 į vieną vietą, tai mes pati, mūsų priėmė 16. Tai kiek čia gavom, 16 ar 16? 300, ne? Oi, toksai paskaičiau. Ne, kažkaip 300 kiam, kiek čia yra? Skaitinį bilietimą ten, 256 zaibys, na žodžiu. Tai va tiek žmonių įsivaizduo koridoriuje stovi ir mes ten įleidinėję po mažą grupelę, pagal pavardes ir mes įėjome ir Kernagis sėdėjo. Ir ten, nu, prisistatykit, ten vienas pašneikė, kitas Vainius Odeika buvo, Romas Stiklakis kartu su manim, dar kitų neatsimenu, nes matyt neįstoja. Nu, aš esu man Stonkus, atsvikauju žemaitėjais. Puh, visos komisijos galvos pakilo, įdomi, žemaitiškai. Kernagis sako, visiems ką reikia padaryti, padainuok. Gerai, padainavau, dainą, dabar neatsimenu. Man atrodo, aktorių trijo, kažkurią dainą susimaišė vietos. Padainavau, tas man dainavimas toksai prajuokino juos. Gerai, įsiminėjau. Žemaitiškai dainavai? Ne, normaliai. Taip kaip tu. Ateina antras turas, aš ateinu, ten reikėjo sakyti prozą arba eilėraštį. Visi sako eilėraštį prozą. Jo, visa komisija sėdė. Okay. Tai ten jau 100 išbraukta, liko 100, wow. ne, ten okay. po pirmo turo. Yeah. Ant kitą dieną ateinu, sėdi vėl Kernagis, sėdi ir taip žiūri į mane. Jau matosi, kad ant pachmo jau vakar jie po visko jau... Greičiausiai visko Ei. Galėjo būti, nu žinai, po tokios sunkios... Žaidė Robinzonus, kas ilgiausiai išliks. ir įeinu ir visiems sako, nu eilėrašti, proza, eilėrašti, proza. Aš ateinu jau pasiruošęs eilėrašti, Salomėjas Nėries beje, proza. Ten tragedijas, dabar kai pasižiūrė aš save atgal, Kernagis sako, o tu padainuok. Dar? Ne. Ant pachmo, aišku. Ir aš nemokėjau jokios dainos. Aš dainavau čiunga čianga. Vėlinas dangus? Jo. Čiunga čianga, bananai čia pas mus. Labai pradėjo juoktis visi. Tada ateina trečias turas. Okay. Ateina trečias turas. Ne, jeigu tu dainuosi, aš nebetikiu šitą istoriją. Ką? Jeigu tu dainuosi trečiam ture, aš nebetikiu. Reikėjo trečiam ture rodyti ritmiką. Reikėjo, buvo du kartus mes užeidinėjom ten į tą pagrindinę auditoriją. Reikėjo rodyti ritmą, šokį, klausą, kaip tu ten jauti. Ir paskui vėl, man atrodo, etiudai ten prasidė. Man liepia dainuoti. Rimtai? Man liepia dainuoti. Jo. Ir po to aš atsimenu labai labai gerą dialogą. Sėdi Vytautas Kernagis. Aš baltą žemaitis mane užsirašydavo, nes
Ateini. Jo, baltas. Nes aš buvau su baltu švarku savo pačiu gražiausiu ir tokiais ilgais plaukais, baltai dažytais. Ja, ja. Su baltom lakierkom, baltais marškinukais. Ir visi ten juodi. Jo, jo, tas, kur baltas žemaitis. Seniai, ir žydri džinsai. Nacis mažas. Žydri džinsai šitie kliošiniai tokie, žinai, ant baltų lakierkų. Bronksė, baltas Seniai, ten, žemaitis. Pižonų pižonas, na, ten kaimiečių kaimietis paskutinis. O tu? Ir man O tu būsi Valinska. Ir man išeinu ir kažką ten pašnekėjom. Kernagis sako, kodėl pas tave auskarai ausysi? Žinai. Sakau, dėl to, kad kairį įsivėriau, nes regai gerint. Sako, tai kodėl dešiniai? Sakau, nes... Buvo per gerai. Tai akį gerint. A, sako, kodėl žiedas tik tai vienoje pusėje? Koordinacijai, sako. Okay. Prajuokino jį. Aha. Ir... Po to ten buvo etiudai ir panašiai, bet tie trys susitikimai su kurso vadovu, nes jie rinko renginių vedėjus o tokius šaumenus, tai per Vytautą Kernagį, per Bagdoną, per kažkur, tai vis tiek aš jaučiu, kad jis atvedė mane, kur aš dabar esu. Wow. Amazing. Jo, ir turiu nuotrauką, kai 90 kokiais ketvirtais, ne gal dar anksčiau, 91 metais, Buvo plungiai tokia parduotuvė, tėvai ten bandė verslą daryti ir joje buvo ar paroda kažką, ar koncertas, kad Kernagis koncertavo, tai yra kažkur nuotrauka, kur jis kad mane palaiko ant rankų. Fainai. Šia tai krūtai. Tai, kad norėčiau padirbėti be abejo, bet mano dabar su kuom norėčiau padirbėti, turėti spektaklį, su Vytautu Šopranausku, kur dviese galėtumėm papartneriauti. Iš gyvų žmonių labai norėčiau kažką kartu sukurti su... Kad ir kaip sunkiai tai skamba, aš nežinau, įmanoma ar neįmanoma, bet kad būtume su Rolandu Kazlu Gedriuku ir vat tokia trijulė. Labai norėčiau suvaidinti pas bet kokį... Lietuvos režisierių legendinį teatro arba kino. Kur žinau, pažiūrėti, buvo? Nu, tarkim, jo, žinai, kokiam tokiam draminiam spektakliui, kur nereikėtų man nieko daryti, o mane imtų kaip molį ir kankintų mane scenai, kol aš ten padaryčiau rezultatą tokį, kokį nori režisierius, o ne tokį, kokį aš sugalvoju, žinai, ten, nu, kaip būna. Visada. Nu, ne kaip visada, bet, nu, kad... Nu, didžioji dalis. Nu, jo. O vienas dalykas ir... Ir va, ir tokį pasidaryti. Ir su Vytautu Šopranausku, atsimenu, mes turėjom vienintelį tokį interakšiną, gan neblogą. Toje mašinoje buvo trys žmonės, du jau amžinatilsi yra. Tai mes vaidinom Redirected filme, 2000 irgi kažkur apie 11 metus čia buvo Indrė buvo niešė su Ceciliuku, tai apie 2012 pavasaris gal, jo pavasaris. Ar kitas žmogaus iš C raidės prasideda? Vardas. Jo. Ir mes pabaigėm pamainą ir Cololo Vitalijus važiavo į Vilnių. O tai čia gal tas, kur iš C raidės, ne? Taip. Čia tas ir yra. Vitalijus amžinatilsi vairavo ir Šapras vaidino kunigą, man atrodo, tam filme. Negali sakyti, Vitalijus amžinatilsi vairavo. Cololo. Amžinatilsi Vitalijus vairavo. Jo, tai gerai. Kai sakai, Vitalijus amžinatilsi vairavo, atrodo, kad labai blogai vairavo. Avarija ir žuvo. Cololo vairavo, Šapras sėdėjo priekį, aš sėdėjau gale toks. Ir mes... Jisai sako, davai važiuojam į Vilnių, gal kažką pavežt, žinai. Aš sakau, norėčiau važiuoti, nes man baigėsi pamaina, vėlyvis išleido mane, Šapras sako, tai man reikės, nebereikės, bled, o čia, na, hui, dievai, bled, nebereikės, atsėdai, mašinam, cizai iš karto, tie cizą, sakau, aš galiu rūkyti, tai aišku, rūkyk, taigi rūko, sėdžiu, žinai, gale, žiūrkis, kuruo, toksai, atsimenu, skustais plaukais, šešėpšėlis, baltų plaukų likas, važiuojam ir, sako Šapras, paskambino su moterim savo tuo metinę, ką tau parvežt, kažką, sako, gal užsuksi į maką, žinai. Ir sako, Vitalijau, sako, Cololai, prasuk, davai pro maką. O, sako, Zaibys, aš irgi kažką pasiimsiu, žinai. Tas Šapras ten irgi kažkokį sugalvojo paimti užkandį. Ir aš sėdžiu, sako, tu imsi. Ai, ne, nenori, ne, alkanus.
pinigėlį neturi, tuo metu nusipirk, nes namie buvo niešės. Štai, nu, būdavo po šokio, irgi šok su manim būdavo. Bet toksai mano interakšinas, kad atsimenu, važiavom mašinai ir dar dabar atsimenu tą koledžo striukę, žinai, kur būna odinės rankovės ir čia pukuotas, nes vat, šapras turėjo tą striukę apsirengęs, Vitalijas ir jie ten labai, labai, labai linksmai, juokingai išnekėjo. Jie labai rimtas duetas, jiegi ten paskui labai turėjo rimtas savo... Labai rimtas duetas, jo, jie turėjo tą radio šou kažkur puikioji, jo, jo, ten daug personažų kartu darydavo, tai nu buvo smagu, žinai, pasėdėti iš proraktas kilutę pasiklausyti. Ir tuo metu dar net neįvertini, kaip koks po to tavo gyvenime tai istorinis momentas no. bus. Aš turiu vieną tokį, turit atspėti, su kuo buvau. Vieno neįvardinau žmogaus, nes su juo buvau susitikęs. Jis dabar amžinatilis jau yra? Kulisiuose, tai yra taip random patekau į tą vietą, buvo Miss Kaunas ar Miss Kauno rajono rinkimai ir turėjo panos rodyti savo talentus kažkokius. Ir viena buvo paničkai iš Vilkijos, netoli Vilkijos, ir jinai dainuot norėjo, bet jai reikėjo, kad kažkas pagrotų gitarą. Ir tuo metu iš Vilkijos gimnazijos beveik nieko nebuvo, išskyrus aš grojau gitarą. Ir sakau, gerai, galiu pagroti. Ir mes ten nuvarėm ir per pertrauką dainavo vienas žmogus. Dautartas? Ne. Plaukis, dainavo. Ne, vedė Vivo Mičiukaitė Janina dainavo. Ne. Vyras, moteris? Vyras. Stasys Povilaitis. Iš kur sesė buvo... Stasys, blemba, Stasys. Aš nežinau... Aš taip dažnai jį matydavo, blemba, žinai, kur... Palanguoj, pležė, kai dirbdavo. Pležė, jis ateidavo su Ciza ir plaukdavo visą laiką. Ir aš atsimenu, mes kai varydavom pagerti šitą vakarų salūną, jis ten būdavo su savo sumuštinukais, nes Jėva dainuodavo tenai, ir aš norėdėjau pas Jėvą. Ir jisai šalia sėdi, kažkas skaito, rūko, pyst savo iš folijos sumuštinius išsivinioja. Bet kad į jūrą eidavo su Ciza, laukė. Aš nežinau, ar jisai daugiau gyvenimo, bent jau vėlesnio praleidė su cigaretė ar be cigaretės. No. Nes, pavyzdžiui, tada Kulisiuose, kombo klube, kažkas paklausė, sako, kur čia galima parūkyti. Į lauką eikit, sako, čia vidui nerūkykit. Pavilaičiai niekas nesakė šitą. Atėjo iš kart įėjęs užsikūrė. Taip. Ja. Senelė mūsų jauna. Aš apie šitą rūkimą turiu irgi va istoriją. Amžinatilis Šapranauskas va. Galima fainai jokingus dalykus pasakyti. Žinoma. Žodžiu, mes kažkaip būdavo vis sutinkė. Man atrodo Šapro metinės dabar balandžio mėnesį kažkada. Sutinki, nes mes vaidome to šokius, mes linkėjimai Gyčiai, jeigu jis žiūri, su jo sūnum kažkaip suėdavom ir būdavo ten baliai, dar kažkur varydavom ir šokius pasižiūrėti tenai, žinai, ir po šokių būdavo labai faini afteriai. Tai vienur ir kitur, kur Tarantino Fashion Clubas, tas, ne, Trakų, Trakų ar teatro ten, Trakų vienas. Trakų gatvėj. Ir aš atsimenu, tenai buvo... Baliušką po šokio ar po finalo gal netgi, žinai, tikrai didelis balius. Būdavo kiekvieną, man atrodo, laidos filmavimas finalas. Bet kažkodėl, man atrodo, būdavo, kad jau ten finalas, jau ten telikas, ten visi, visos žvaigždės, okay. ten panašiai, toks, kur su šampanais, jau su viskuo. Ir mes irgi, žinai, aišku, žirkiu, kai ten prisistatėm, pistėm su maikutėm, visi kostiumais, gražiai, dar su grimais, tai savo, žinai, mes tokia, nu, tokia. Galima išgerti čia kažką, jo, ačiū, žinai, kur tokie laimingas, kad tu išvičiasi, vaikšto kažkas, tu žiūri, nu, ir iš apriuko priejo, tipo, žinai, tėtis, turkit, jo, turim, einam, parūkysim lauk, pysti išeinam, žinai, kažkas tu amrūkam, nu, žinai, ir to jo, pavyza, kažką kalbina, ką mes čia, žinai, iš apriukas, tėtis sako, su kam sako, tu negražiom moterim ten būni, sako, su kam negražiom bobom tu ten, užtat aš jas gražiai pysiu. Seniai, aš stoviu, šone, žinai, suciza kažką, jis tą pasako, blėt, galvoju, nu, žinai, kaip žmogus kiekvienam dalykui, kad tu jam pasakydavai, turėdavo super nuostabų tokį atsakymą, kur būdavo blėt, ir jis pats nežvengia, jis pasako, priimta dalyką. Čia pras būdavo tas, kuris nežvengia jo, savo maire. Visą laiką lūšta visi aplinkų, blėt. Nu, nuostabiai jis mokėjo viską padaryti, blėt, iš netikėtų. Bet jis akim pasišipsiodavo gražiai. Jo. Pasako ir duoda supras, žinai, kad
juokitės. Nes prisimink, įsijungdavai šokius, jokių būdų, ne dėl šokių. Tu norėdavai matyti, kaip Šapranauskas koja Smoriginą. Lesa Smoriginą. Lesiklėlė atidaras. Kam, jo, tai bent moteriškas šokis buvo. Kam geriau negu jums žinot apie moteriškas šokis. Tas legendinis, kur ko čia užsišykęs, žiūri, kaip pažiūrė. Ei, viskas, ko? Ei, viskas, baigtas no. tau filmavimas. Žiūri, kaip... Kaip požys į naujus vartus. Yeah. Eik, viskas, baigtas tau. Ne, ne, negadink čia nuotaikas visiems. Atsistok ir eik. Jo, jo. Nu, krūtai labai. Aš atsimenu dieną, susirinkam prie Domino teatro tarnybinio įėjimo. Susirinkam važiuoti su primadonom spektaklį kažkur, neatsimenu, tolokai. Ir pavasario labai šilta diena, balandžio mėno kažkur buvo labai šilta diena, aš, Šaras, renkasi aktoriai, kolegos ir ateina kažkas iš teatro ir Šapro nebėra, sako, kas kaip nebėra. O mums va čia va tas namas, kaip čia tarnybinis įėjimas, tai va tas pats namas, kur ten viskas. Už formus ir jo. Šito. Už forum, jo. Ir atsimėjau, blėt, kokia buvo, žinai, kokia buvo liūdna diena. Tarsi mes jau čia ir buvom, jau ir pasimatė, ir tam pačiam teatre vaidini, nu ir atrodo, kad čia visam laikui gal kažkada netgi prieisi iki to žmogaus, žinai, gal kartu vaidins, vis tiek buvo prasidėjusios tokios svajonės, mintis ir toks baigėsi era. Žinai, televizijos era, šou verslo era, baigėsi buvom, era. Žinai, kur mes irgi filmavime buvom ir kaip tik buvo šita, kur scenarius visą laiką rašo mum Red Bull'į, kaip jinai... Jurga. Jurgita jo. Rybling. Jo. Ir jinai, žinai, kažką pismės, tipo, ten vyksta filmavimas. Matau, dar Skaisgirys kažkokio tai projektą ten darė. Filmuojamės visi mes su Jono ir tokio pist prieš filmavimą. Jinai bam bam kažką žinutės ar nuo telefono tik nulipo. Šapranausko irgi nebėra, sako. Nu, blėt, aš atsimenu, kaip, žinai, kaip sunku papasakot, nu, toks jausmas, kad numirė Lietuvos dalis. Nu, toks labai buvo, nu, tarsi respublikinis gedulas buvo, iš tikrųjų. Taip, čia buvo viena didžiausių mirčių, manau, šiaip Lietuva. Ne tik tai, sakė. Jo, tik, aš dar vieną prisiminiau žmogų, kurio, man atrodo, gal net neįvertinta iki galo netektis yra, ir aš jo pats irgi neįvertinęs iki galo. Ir man gaila, kad ne tai, kad nepadirbau su jo, bet kad nepažinojau, tai yra Donskis. Man, aš jo. Su metais suprantu vis labiau atrodo, ką jis norėjo pasakyti ir daug ką dabar, kai paskaitau. Šiaip Gritėnas yra tas, kuris nuolat dalinasi Donskio mintim. Tai va, su Leonidu būčiau norėjęs būti pažįstamas. Atrodo. Su Donskiu esu pažįstamas iš Giedriuko pasakojimų, nes jie kartu augo stovykloj. Kaip jinai vadinasi, ta Klaipėdas garsioji Žilvytis, Žilvytyje. Man labai Giedriaus viena mintis patinka, žinai, kur sako prie mūsų, mes nu, dažnai būtum pasišnekam, tikriausiai nesupyks Giedriukas, kad jį pacituosiu, tai jis pasako, sako, prieina prie manęs kokiose bibliotekose, nes jis dažnai važinėja po Lietuvą, sako, prieina prie kokio bibliotekoje, nu, tarkim, paimsiu pavyzdinį miestą, savo gimtai Plungę, ne, prieina kokia teta, labai tokia sofistikuota ir klausė, sako, na, bet va, Donskis, jūs pažinojo Donskį, koks gilus žmogus, sako, blėt, aš tai pažinau asmeniškai, taip. Sako, mes tūlikę, skirtinguose tūlikuose, toj pačioj stovykloj, sako, atsisėdė, abudu, ir jisai sako ten, aš jau šaudau, jūs savo raketas nukreipkit, savo taip mūsų bendravimas, nebūdavo jokių aukštų materijų, jokių nieko, nes buvo ypatingai šviesus ir protingas žmogus, ir kai tu esi labai protingas, tu būni kuo paprastesnis taip, taip, ir net taip, nekeli kitiems diskomforto su savo filosofavimais, su kažkais terminais, citatom. Tu... Niekam nereikia. Gilaus ir tikro žmogaus bruožas ir yra, man atrodo, va, tas prastumas. Paprastumas ir kuklumas. Tečer yra kažkokia frazė pasakus, man atrodo, apie damą, kad jeigu tau reikia pasakyti, kad tu esi dama, tai tu nesi dama tada. Tai vat su Leonidu buvo tas turbūt dėl protingų. Jeigu tau reikia pasakyti, kad turi statusą, tai tu neturi statusą. Exactly. Exactly, man. But būtent. Čia toks išvertimas galėtų. Čia, manau, net kiekvienam iš mūsų tinka. Galėtumėm kai kas pritaikyti. Kiekvienas iš mūsų galėtumėm pritaikyti. Kažkokį status quo jausti.
Padarom trumpą pertraukėlę. Padarom. Blet, geras podcast šiandien, kur toksai, ne? Giluminis. Pas mus čiazas ant stalo ir naujausi ir geriausi rinkiniai. Velykų proga. Hebra, į Velykų rinkiniai, saldus rinkiniai, bet čia yra pas mūsų dar vienas čiazo naujas skonis, apie kurį nieks nebuvo kalbėjęs. Tai yra, dar nėra jis išleistas, tai yra energetinio gėrimo skonio. Energy drink. Unique edition, unikalos leidimas, mėlynasis jautis, mergina, pasirodo karvytė, gal čia su presu parašyta, Blue Bull. Mm. Blue Bull. Mm-hmm. Negirdėtas pavadinimas. Blue Bull. Mm-hmm. Kažką primena, ne? Mm-hmm. Bet čipsai primena energetinį gėrimą. Premium. A ne? Kvepia viskas. Mm. Tai dabar o šiuo metu... Darė, darė? Darė. Sparnai kažkaip atsiranda. Mes norim pasakyti, kad šiuo metu čias.lt svetainėje vyksta didžiulė akcija wow. Visiems rinkiniams. Tai yra saldiems rinkiniams, 420 setui, fantazijos čiazų kolabiniam setui, 5 senses setui, Easter setui large ir Easter sweet setui. Dabar yra taikoma 25% nuolaida šiaip. Bet kam, atėjusiam iš gatvės, įsijungusiam ir gaun. Bet! Kadangi jūs nesat iš gatvės, jūs esat insideriai, VTP žiūrovai. Jūs gaunate papildomą nuolaidą. Viskas labai paprasta, naudokite kodu VTP, kuris suteiks jums papildomą dar on the top 10% nuolaidą čias asortimento įsigyti, bet apsipirkinėti reikia internetinį parduotuvį. Čias.lt, jeigu jūs vykdysite pirkimą ir suvesite nuolaidos kodą VTP gausite papildomą 10% nuolaidą. Tai norint pirmiems sužinoti iš viso apie naujus skonius ir išskirtinės akcijas ir pasiūlymus, reikia prenumeruoti čias naujienlaiškį čias.lt svetainėje ir pirmie sužinosit, kada jau galima bus užsakyti šiuo energy drink. Jo. Negaliu patikėti, šiaip saldus čipsai. Saldus čipsai, tokie desertiniai, pasakyčiau, čia yra skirti prie mokyklos. Prieš kontrolinį. Tai neužmirškite, kad čiazas turi... Nemanau. Tai turi ir legendinių skonių, tai mano mėgstamiausia yra grybukų skonio, čia 420 setukas. Tai yra kanapių tortilijos, energetiniai ir kanapių gėrimai, tada turime ir kanapinį brownį su kanapių skoniu ir sėklomis. Ir turime saldų į rinkinuką. O čia saldasis, vieni kiaušinukai, be abejo. Čia velykom. Jo. Čipsiukai daržovių. Tada turim vegažiškas, noriu sakyti, šitas geras. Karamelizuotų svogūnų skonis. Ypatingai geras, kas mėgsta karamelizuotus svogūnus, tai labai skanu dėti ir maistą. Aš subandęs. Toliau. Šaltibaršių yra legendiniai iš vis. Tikras, rekomenduojam visiems vartas. Pabandyti. Ir be abejo saldainukai. Čia pas mus truputėlį išsibarstė. Gėrimas. Gerimukai, meksikietiški. Šitas labai skanus. Tai viską rasite čias.lt internetinėje parduotuvėje. Šiuo metu 25% nuolaida rinkiniams, bet panaudokite mūsų kodą VTP ir už tai gaukite dar papildomą 10% nuolaidą. Skanaus. Buvau dabar išvažiavęs 3 dienas. Žodžiu, paskambino Amerikos ambasadą, paklausė, ar norėčiau važiuoti, kadangi Lietuva yra 20 metų, kaip dabar NATO įstojusi, jo. Daro US NATO, Mission NATO, daro tokius suvažiavimus šalių, kurio švenčia 15-20-25 metus NATO jo. Ir 20 mečius pavadinkai. Cementovkė. Surinko. NATO cementovkė. Atrinkinėjo po vieną žmogų. Iš šalies ir galėjo... O kaip čia tave atrinko, kada? Važiuoti, nežinau, dipo, kad... Bet čia daugas nežino, gal tu galvoji, atsakysi šitą klausimą. Žiūrėk, nu, keli sukryto. O, čia mes kažkaip mokam, kaip mokesčių mokėtojai, kad tai išsiūstume į NATO. Amerikiečiai mokėjo. Ačiū Dievui, nes aš būčiau sakęs tikrai kažką. Kodėl čia nėra gerai, kad fondai kažkokie mūsų nepavaldus, tie, kas valdo Lietuvą, tie ir siunčia. Nu, bet aš nenorėčiau mestis, kad Rolandai išsiūsti su Porsche važiavai savo tenis ar skridai, ką Na, mašina, ne. Sporšų? Nebėra. Tada dar labiau nenorim. Porš, tai gal važinėja ten tas Porš klubus. 7-5 NATO. Aš NATO švenčiam 7-5.
Žodžiu, aptariam, kodėl. Mm-hmm. Dėl sklaidos tikriausiai, pagrindinės tai yra dalykas. Ir ten buvo toksai planelis. Pirmą dieną mes atvykstam, mus įsileidžia į NATO būstinę, NATO headquarteris, kas yra iš viso pirmą kartą pas jos vykstantis dalykas, tai prašo labai elgtis kažkaip tik gražiai mandagiai, nes sako, mums patiems neįprastas tas dalykas, dabar ten, man atrodo, kai persikėlė į naują pastatą, apskliaučiai žurnalistų neįleidžia, yra viena ten scena ar dvi, kur filmuoja autorizuoti žurnalistai, tai žodžiu, mes Turiu klausimą. Ar buvo Bidenas. Kažkoks, ne Bidenas. Buvo. Ar buvo kažkoks briefas etiketo, ką daryt, ko nedaryt, ko klaust, ko neklaust. Jeigu gali papasakot, biškį pakomentuoti. Buvo. Tai, o antrą dieną mus pakvietė į Avako military. Mums reikėjo pavažiuoti jau iš Briuselio iki Vokietijos. Vokietijos pasienyje buvo speciali tik tai oro pajėgų šitą karinę bazę, kurios nuolatos dislokuojama 12-14 tūkstančių karių. Tai jų tarpė yra NATO kareiviai ir pagrinde yra Vokietijos. Ir stovi avakai, kurie yra priklauso būtent NATO, žinai, jungtiniam pajėgom, ne kažkokios tai šalies. Jo. O avaks yra misijos pavadinimas ta oro policijos? Čia yra paties, man atrodo, kaip pasakyti, jo, čia yra misijos pavadinimas, o Air Defense and Security System, man atrodo, tai kažkaip tai teisingai ten, jeigu tai pilnas pavadinimas yra. Ir esmė yra tokia, kad čia yra tokie lėktuvai, jeigu kas nors esat matę, su dideliu radaro ant viršaus. Tai toks blynas. Mačiau tokį panašų kažkokį degantį. Jo. IL kažkokį ten. Tai yra visiška kopija. Aš klausiau, kas, kai sakau, ką turi rusai, Aha. tai rusai turi absoliučiai visišką kopiją, tipo iš jų nukopijuotas dalykas. Tai teoriškai buvo irgi šitą bazę pirmą kartą įleisti ten žurnalistai, nes žurnalistai ar ten influenceriai dažnai būna kažkokie tais pro žurnalistai arba karininkai, kareiviai, kas buvo ten matyti, kas nori atvažiuoti, tarnauti arba siūsti pajėgas lietuvius, tiksliau, į tenai, to misijom, o jie yra susidūrę tarp kitko su lietuviais nes kalbėjau su Danu vienu toks vikingiukas, yeah, too sure for, to be viking, but I'm a viking, you know, ten toksai. Su jais kalbėjau ir sakau, ar pažįsti, ar susidurėjai su lietuviais. Mano pirmi buvo tokie klausimai jiems, yo, what a great people, žinai. Jums rekomendavę labai lietuviai. Lietuviai labai, ypatingai specialiose misijose. Great warriors. Jo, bet ir čia, ir pasakė kelis vardus, nežinau, jis matys girdės, toks motiejų labai vieną išiškino, jis sakė Šiaulių bazį, vesiu Šiaulių NATO, irgi tokio, Šiaulių bazį NATO šventė tokia, kuri bus skirta, irgi su oro pajėgom susijusi, tai man atrodo, jis bus atviras renginys. Zokniuose, ne, ten kažkur. Ir ten kartu jisai su juo 10 metų tarnaujantis vyrukas. Tai irgi labai, žinai, su šypsina prisiminę, su bairiukai, su viskuo. Nu, šiaip labai skirtinė patirtis. Dabar, kai grįžau, galiu pasakyti taip. Esu fucking brainwashintas. Mm-hmm. Bet gerai to žodžio prasme, kokio dydžio ir pajėgumo iš vis tai yra organizacija. Tai prasidėjo viskas nuo to, kad mes atskridom į Briuselį, apsigyvenom viešbutukę ir vakare tipo meet and greet. Soros in. Šaibos įkrito, ramu. Ir praeidinėjom briefą, tai suėjo visos šalis. Su jais pasveikinai, bandai išsiaiškinti iš kur, tipo vardus, kažką, nieko neprisimenu iš visi, žinai, ten pirmi tokie momentai. Op, ir taip matau, kad jau sutikau tą Aną, su kuria mes jau susirašinėjom, jinai yra atstovė į US tai Mission NATO ir buvo vyrukas, kuris atstovaujantis US Mission NATO, buvęs mokytojas, pradirbęs ten ilgus metus irgi su kariniais tokiais mokymais ir social media ir dabar jisai dirbo jau čia NATO su šita paskirta vaidino ambasadorė, kuri buvo, ką patarėjo, bet pagrindinis dalykas, ko mes važiuojam ne tik tai pasižiūrėti NATO būstinės, intervas. Turėjau galimybę pasidaryti su tokia Smith Interva, kuri yra reiškia ambasadorė, kaip ir mūsų Lietuvoje mes turim tos ambasadorius, kad Antanas ten, kur pasirašinėjo, kai mes įstojom, tai ambasadoriai NATO. Tai reiškia, jie reikalingi yra, kiekviena 32 šalis visus, kanadiečiai, amerikiečiai, lietuviai, visi turi tam pastate savo aukštus, tai papasakos dar išsidėstimus ir turi savo ambasadojus. Tai reiškia, kad jeigu kažkas tai nutinka, kažkas tai ten įvyksta arba yra kažkoks netidėliojamas klausimas, yra tiesioginės užslaptintos linijos, kuriomis jie gali susisiekti su valdžia, prezidentais ir panašiai, priminėti sprendimus čia ir dabar ir iš karto komitetuose susitikę reaguoti. Aš tai kas yra Lietuvos gal?
ambasadorius? Pasikeitė, man atrodo, ar dabar keis mūsų NATO ambasadorius prie NATO. Man teko susidurti, buvau pas juos po Lietuvos aukšte, buvau su viceambasadorium, nes ambasadorius buvo išėjęs į kažkokį tai ten svarbų mitingą, kaip ir jiem, kaip priklauso, aišku. O su viceambasadorium. Tai buvo labai įdomus iš tikrųjų pašnekės. Jis daug dalykų, kur būna off the record, jisai off the record vis kažką pasako, tam tikrus dalykus. Nes visas pastatas, žodžiu, pirmą dieną atvažiavom, susipažinom, amerikietis, aš šalia kažkaip jo atsisėdau. Žinai, tos, reiškia, jisai asmeninis, kaip suprantu, sekretorius yra tos ambasadorės. Ir mes su juo ten kažką pradėjom kalbėtis. Užsisakė visi kokteilius, labai fainas bairis buvo. All right, first cocktail is on you, palauk, kaip jis gražiai pasakėt, nesušikčiau dabar. On you US government. Okay. First drink and on, is on US government. Enjoy. Nice. Lia, seneliukai. Ką aš sakėjai? Bokštą švyturio. Man dėžė greiguso. Žinai. Ir Dom Perignoną, tris butelius. Yeah. Ne, nieko, sakau, tiesiog pareikom. Manduokit kažkokį kokteiliuką, labai fainus signičiai kokteilį atnešė belgiškoj kepurytė juodoj. Su radariuku. Su šodeliu. Su pasiklausimo paračiuku. Su haimarsiuku tokiu išlindusiu šokoladiniu. Tai, žinai, gurkšnojo kokteilį ir matyt, ir atleido. Nu ir seniai, nu ir aš ne... Žiūrėkit, sakau. Galite jau dabar mane nuraminti ir atsakyti klausimus. Sako, aš siunčiau klausimus ambasadoriui, nes reikėjo tos penkis klausimus, kurios galėjom, nes buvo nuo 5-10 minučių, pagal video trukmę, kur aš gavau 9 minutės, man pavyko iš jos gauti. Tai aš iš karto, žinai, ar bus karas rūdienė, žinai, kaip jaučiasi kitos valstybės tipo NATO, kaip jaučiasi apskritai, kas vyksta NATO viduje, kaip jaučiasi amerikiečiai, kaip reaguoja, sakau, nes mūsų šalyje mes jaučiamės, kad mūsų toj blėt užpuls. Kiekvieną rytą prabundam su nuomonė, nu, tipo, su pirmu dalyku, ką darom, tai žiūrim žinias, telegramus visokius, tipo, naujienas, BBC, kad išsiaiškinti, sako, ar bus polimus. O kodėl, sako, taip yra, sako, nu, kalba istorikai ten kažkai, štai. Petraukai. Nenoriu daug rodyt, bet bus šiai istorikai kalba, kad rūdienį čia prasidės. Daug kažkokių tai signalų yra, gal kad 2 metų laikotarpį. Nu tai, žinai kaip, jie labai aišku tos iš pozicijos atsakinėja visą laiką, bet nuo, su rūdieniu nuramino gal šiek tiek, čia žinai kaip, mūsų kariuomenė parašė, šiandien karo nebus. Tai apie signalus kažkius tai ten kalbėjom, žinai, tai nenoriu aš būti dabar tas, kuris čia kažką pasakoja, kad nenoriu, kad mane supyktų kažkai tai žmonės, bet žinai, jie labai stengiasi nuraminti ir paaiškinti, kad labai NATO yra didelė organizacija, kuri, pavadinkim taip, laiko rankytę ant visko. Ir tas žmogiškas, to žmoniška panika, sako, mes kiekvieno žmogaus nenuraminsim ir nepaaiškinsim jiem. Karo tikimybė ir grėsmė yra visur ir visada. Puikiai parodo, sako, dabar vat galim pažiūrėti pagal įvykius teroristinius, kas nutiko Rusijoje, tai gali būti netgi agresorės šalies, agresija kažkokia viduje. Kurią beje irgi amerikiečiai nežino, ar jie turėdami omenyje tai, ar šitą ataką. Aš beveik įsitikinęs, kad tai. Manau, kad jie įspėjo rusus ir rusai patys. Atitikimas yra 97%. Jo, ne tik rusus, bet ir savo piliečius. Jo. Savo bet jie įspėjo net ir Rusiją, žinodami, kad Rusijoje tai gali taip, būti. O Putinas sako, fuck you, nekelkit panikos ne, mūsų fuck you, šalyje. Sako, girdė, o iš kur jūs šią žinot? Jo. Sakykit, iš kur jo, jūs išgavote informaciją, kas jūs užvalgyba, tipo, kaip jūs čia surinkot, kas čia bus. Jūs jo, ir tada mes taip patikėsim. Ai, nerodysit, nu tai ką čia nespekuliuokit tada. Jo. Kažkas tokio, tai... Laiko rankelė, laiko. Laiko tikrai, manau, stipri ranka. Ir žodžiu, nu ir ką, tai tą jau pirmą vakarą, pasakysiu, taip, nuramino mane. Aš kažkaip grįžau iš karto į kambarį po to kokteiliuko, tada, ai, po kokteilio, jisai atsiprašė, turi tipo keliauti, nu ir aš davai su kitom šalim. Mm. Iš kur iš Estijos, sakau, kaip... 10 points go to. Tikrai, Rolai, tu tikrai tikiuosi, kad uždirbai kažkokių mum eurovizinių balų bent. Jo. Kažkokiosi apkietamos. Kryžiaus žygis, taip, realiai čia buvo, no, žinai. Slovėnai. Mato kryžiaus žygis. Arba tu apkrikšti, arba tave apkrikšti. Jo. Slovėnai mato policiją. Slovėnai mato policiją. Slovėnai. MLB.
Okay. Vienas su mumis, vengrai. Best friendas. Vengrai va, senė. Su Latvijai, senė. Iš Latvijai tikrai gausim balo. Iš UK. Senė, Jotkalnyje. Jotkalnyje yra šiaip, iš vis, Balkanų deimantas, aš pavadinčiau. Senė, kosminis bičas, visą laiką, blema, su jo pražvengiam, tipo, nes jisai, tipo, irgi salę telikį dirba. Žinau, sakyti, jis kaip ir aš angliškai nemoka, žinai, geriausiai atsitemoka. Dirba Jotkalnyje. Kad suprastu, ką kalba, dirba telikė, tai jisai ambasadorės, senė, apšiai atsipūtęs. What are your hobbies? Toks klausimas uždavinė. Tai aš galvoju, blėt, jeigu nebūčiau pasiruošęs, tai va tokį mano klausimai būtų. How do you feel overpowered like a woman here? how did you start? How often a woman in NATO headquarters are going to the beauty salon? Can you live from this? From, aišku. From salary to salary? Or from May 15 to June 15? No? Do you have any, like a pagalve, you know? Pillow? Yeah. Financial pillow? Financial pillow. Oi, blei. Tai žodžiu, ir su visais pakalbėjau, tai kažkas, žinai, turi didesnių susirūpinimų kaip šalis, sakau, ar žiniuose ką kalba, tipo, kaip žmonės reaguoja, ar ruošiasi, ar bėga, ar tik stabdosi ekonomiką. Taip, su Estais atsisėdė Lietuvių. Jo, Latvija, eik čia, eik. Senį pajokavau, užsakau, sėdžiu prie amerikiečių, žinai, o, sakau, tipo, Lietuva, Estija, tipo, labas, žinai, o, sakau, so cool, so we're brothers and sisters, we're gonna make our own aliens over here. Alliance. Amerikietis. Taip, pažiūrėjo. Nepatiko Bairis. Nepatiko Bairis, kad jie čia, ką jūs čia darysite? Jo, hobitai. Aš tikiu, kad jie irgi su kanadiečiai sutarė gerai. No. Nu. Senį, aš užmečiau Bairin kanadiečių, tipo, tą amerikiečių, senį, tai taip žvengia. Jo, amerikonas ar kanadiečiai? Amerikonas, mes, tipo, pirmą dieną atvarom jo, nu, tai žodžiu, tenai užsibaigiam pakalbėjom, aš grįžau namo, paskambinau Jėvą, Koks atsigavęs? O kas buvo? Da, aišku, dualaus kokteilis. Jau aš atsigavęs. Ir NATO. Mane vaišino US government. Military. Kas galim dar geriau. Jo, ir, nu, biškį nuraminu nervus, tai pasakysiu, nes buvau jau belenkokioj paniko. Ir jau sako, čia dvi savaitės, kaip žemė pardavęs, galvoju, kas tau atsitiko. Žodžiu. Ir atvykstam su busiku, patikrinimas ten mega, tipo, su pasai, su viskuo. Ir aš toksai važiuodamas, sakau, blema, aš sakau, čia tai kaip Amerikos pentagonas, aš kažkoks, tai taip pat suka mane, sako, blema, ne, čia yra pentagonas. Mm. Tipo, ant tiek massive security yra, safety first, atvažinėja, kadangi rytas buvom, pro centrinį mūsų įėjimą atvežė, ambasadorių atvežinėjo iš kiekvienos šalies, šarvuotos mašinos visos, žinai, belenkiek patikrinimo, matus prie įėjimo, prie vartelių jau ir šlagbam, jau karinė apsauga yra, bet apsirengti kaip pareigūnais, bet matus pagal išsipūtimą, kad šarvuotos lemenės papažiai ir panašiai, toks ir visur, toksai belgai, žinai, tranra, miksas, ir amerikietis. Amerikietis, kiekvienoje, žino, kiekvienam poste, visur po amerikietį vis tiek buvo. Tai dėl to ir nepatiko apie Alliance bairiukas. jo, kad atskirai, nes jaučiasi gal jie čia dalis ir panašiai. Didžioji. Didžioji, kodėl? Dabar atvarom, sako, wow, tipo, kiek čia pastatų, kiek aukštų, sako, kiek, o kiekvienas ofiso, pavyzdžiui, gavo dalies. Nu, tai sako, daugiausiai taip kaip, nu kaip, sako, čia visi šiaip aukštą turi, plus minus. Kiekviena šalis turi aukštą, vokiečiai turi du aukštus, jo. O sako, amerikiečiai, 5. Sen, jie turi 5 aukštus žmonių tenai. Tai reiškia, kad pas juos yra... Manau, kad absoliučiai visas cyber security. Įsivaizduok dabar pas mus delegacija, kur buvo užlipęs pas lietuvius, užsikėlė su liftu. Labai maloniai pasitiko, užėjom, labai buvo gražu pamatyti Vytį, Ukrainos vėliavo kabą, Lietuvos trispalvę, NATO vėliavą. Bankuchinas. Šarvai. Šventinis. Bankuchinas nemačiau. Saldainukai, rūtos kažkai mano. Žinai, vandenukas kažkoks. Sodai, šiaudiniai pakabinti. Pas mus, beje, žinai, šitam NATO aliansė pergalės šokoladukai visur, o Rusijoje pralaimėjimas. Šokoladukai labai. Lūzė. Jebu, dabudu. Ir užėjau. Kas mano nuostabė buvo, aš galvoju, tai labai politinis alijansas teoriškai, ar ne, bet jame yra, įsivaizduok, tik tai, man atrodo, 5, 6 ir 7
politinės, kaip čia pasakyti, valdžios atstovai, ar ne, visa kita yra kareiviai, karininkai. Ir nes aš žiūrėjau, oba, uniformuotas vyrukas, labą dieną, sveikis, pakšą, persimetėm keliais žodžiais, tai aš suprantu, apie 25 juos ir didžioji dalis viso aukšto yra skirta jiems, military. Ar reikia kažką sakyti? Ne. Tai su jais iš vis ten, manau, atskiras. Ir esmė tokia, kad jie nuo ryto iki vakaro turi įvairiausius posėdžius. Tai va ten, kur nuotrauką įsidėjau iš NATO, tam, reiškia, to, čia yra pagrindinis ir centrinė jų konferencijų salė, kur ne, kurioje negalima, tipo, filmuot, fotkinti, negalima telefonų, buvo iš vis išsitraukti. Kaip panai mešai senais laikais. No, kaip seniai, berhainė, kaip berhainė, apsauga. Ir jeigu po kiekvieno posėdžio absoliutus išvalymas visko yra, Secret Service dar kartą ieško, žiūri, tvarko, ar kažkoks tai ambasadorius, ar tam pavaduotojas, asistentas nepaliko. Tušinuko kažkokio, ten, ten kažkokių parkeriukų, popierių, tušiniai, tipo yra kas savaitė, skaičiami skirtingi kažkokie, tai jo. Nu, okei, okay, sen, mes kai darėm roastų, man atrodo, kai darėm Laisvės TV ir kur atėjo kandidatai, nieko nebuvo, atėjo kandidatai, just atėjo. Atėjo prieš Čmilytį ateinant, atėjo bičas su veidrodėliu, po visais fotikais pasižiūrėjo, tai ta prasme jau kai Lietuvos ateina, jau būna vėlė kokia apsauga. Visus apsižiūrėjo, viską apžiūrėjo, viską kur kas galėtų būt. Okei, okay, atrodo, kad saugu. Ir tada Čmilytį atėjo. Atrodo. Atrodo ar saugu? atrodo. Aš irgi trumpą interpą papasakosiu, pas mus buvo Digi klasėje atvažiavusi į ofisą Šimonytė, premjerė, filmuotis Digi klasės podcast'e, aš ją šnekinau ir prieš tai buvo atvažiavusi apsauga, pasitikrino perimetrą, tada atvažiavo pati premjerė, tiesiai greitai, į podcast'ėlį, kažką pašnekėjom ir mes, kol šnekėjom, pasakojo, Hebra, ten pastatė, žodžiu, yra kelias, gyvenamųjų namų kvartalas, kelias, ir mums yra pasakyta, prie palei to kaimyno tvorą nestatykit mažinas, nes yra konfliktiškas kaimynas, jisai ateina, pyksta, kad ten palei tvorą pastatyti. Spėkit, kur atsistojo apsaugos automobiliai. Tik palei tvorą. Atsistojo automobiliai, pareina jau. Čia negalima statyti ir pysta apsauginis valstybinės apsaugos ten departamento. Jis... Viešojo miesto planą. Čia yra jūsų sklypas, čia yra valstybinė žemė. Ačiū, prašom įti vidų. Bam. Oh, wow, oh, jo. Wow. Jo. Bet gražiai, gal ne taip gražiai. Ne. Nu, bet nes kūrinai, va, kas jie moka kalbėtis. Jo. Ne, tai jie ir parodė, va, žiūrėkit, jie yra valstybinė žemė, čia stoja mūsų automobiliai, jūsų ribos yra nepažeidžiamas. Prašom, gali sugrįžti. Jo. Paprastai, aiškiai. Bet kaip jie moka, aš kiek kartų esu susidūrę, žinai, jie... Taip aptakiai iš tavęs paklausė, ką tu veiki ir taip draugiškai, kad tu viską papasakoji ir tada kažką, žinai, jie sužino, ką jam reikia ir toks matosi, bum, persijungia žmogus, tiesiog nueina. Nu, labai profai dirba pas mus ir kiek kartų man, nu, teko toksai face to face arba kalbėtis kažkur tai, arba kai LNK kažkas ateina su apsauga, ten, žinai, kas tiesiog saugo perimetrą ir pastatą, apsitarti kažką, pasiklausinėti, ryšys ten dar kažką ir, nu, blemba, labai inteligentiški žmonės, labai... Dėl to intelligence angliškai Matyt. Yra. Tai ir mes užėjom, praėjom jo visus patikrinimus, ėjom link savo vėliavų, kad prasidėtų netrukus ekskursija, į Amerikos turėjom pakilti dar ofisus, kol kas tipo niekas nefilmuoja, niekas nefotkina, briefas. Nu ir mes einam, ten dairomės, faina, užėjom, pies kiekvienam pamaišiukas padėtas, va, United States Mission, jo, North Atlantic Treatment Organization, su tokia vėliavėlė. Ir ten buvo įdėtas blanknotai, kad užsirašinėt kažką galėtumėm, žinai, aš neatsimenu, žinai, dabar kas buvo įdėtas, keli popieriai ir gertuvė, man atrodo, va. Nes kitus dalykus paskui papildomai davė. Kaip trofėjus iš kitų influencerių. Jo, bet jėkingas. Tai buvo muštynės bendra vidinė kova tarp influencerių. Visi kovoja dėl šito antpečio. Šiaip rolka, man atrodo, neblogai pasirodė šitam turnyre. Slovienas be nieko. Slovienas, seniai, čia šito turėjo pažiūrėti. Tenai pas juos gladiatorių kažkokios ten kovas. Tipo, kur... Slovenijos gladiatorių. Bet ne Slovakas. Kervas. Tie yra labai skiriasi. Slovenai yra geriečiai. Slovakai. Slovakai yra... Atvažiavusi. Na, plėti. Niekas neišleido. Fiko.
Jo, tai žodžiu, geras buvo, kad alaus atidarytuvas yra geras. NATO geras. Šitas raktų pakabukas. Ir aš nenustepčiau, kad čia yra kokio nors naikintuvo arba dalis, tanko užvedimo raktelis slaptas, žinai, su kuriuo tu gali. Jis neįto kažkokį, va, Lidlo šitą. Galėtų būti šitą. Ne OTAN, o OPAN. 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 NATO. Ir paskui čia šitą pirkausi ženkliuką. Jo, ir paskui Air Force bazėje šitą, kaip jisai, tos visokius ansiuvus. Tai vieną Petrui, nes Petras kelis klausimus dar permetė, Petro, tau linkėjimas bus, vieną savo pasiliksiu dovanų, norit jūs, vyrai? Aš norėčiau. Nu tai va, atminimui, prašau. Ai, aš tik iš šitų galima rinktis. Ką, kad, imk kokį nori, ką nori. Ne, čia šitą reikia. Tu duok pats. Tai imkit, ką norit. Gerai, aš pasižiūrėsiu, aš noriu pažiūrėti. Va, tau šitas tada. Ne, nu tai ne. Mažiau rinkis, toks, žinai, kaip būna. O ten, mišino ten. Man tinka bet kas, iš tikrųjų. Ko tau mažiausiai gaila? Aš va šitą va norėčiau pas save ant karinės aprangos užsidėti. Ir kažkokį tai norėčiau vieną iš šitų ženkliukų. Kas čia mes turim? NATO, Air Forces, va, headquarters, kokio nors, va tokio aš gal pasiliksiu savo. Gerai. Gerai? Prašau, vyrukai, susigalvosit. Šitą nori? Galėsim tas animacinį. Nu, sulinksim. Nu gerai, aš pabudžio tada. Geniu pabudžio lėktuvą. Ar čia šypsos tas lėktuvas? Jo. Nu, tai jau nedėsiu. Amerikiečių. Ant uniformas jau nedėsiu, turbūt. Aš turiu iš fronto ukrainietišką lipduką. Ansiuvą? Ansiuvą, jo. Už kažką mums atsintė. Už kažkokį mūsų gerą darbelį. Tai žodžiu, užlipom ir tipo ačiū. Sveikatėlė. Gero nešiojimo, tikiuosi. Čia bus kolekcija. Atminimas toksai. Taip. Tai išdalino krepšius ir aš toksai bam, galvoju, o mes atveža į jų penktą aukštą žodžiu ir ten jų visas tas juose, žinai, sektorius. Ir aš iš tos konferencijų salytės, kol ten briefas kažkoks, aš ta. Ble, sen, tau galėjo pasibaigti kaip Šiaurės Korėjai, tam Amerikos turistai, žinai. Pasadint. Ja, nu gerai, negali. Bet aš nieko neliečiau, tiesiog, blem, ar aš tu sužinai, iš jau pažiūrėt, nu tiesiog smalsu. Aha. Nes kylimas toks, labai jie moka iš visko padaryti tokį, nu tu jauskis dabar, blem, čia mažas, žinai. Mm. Virš tavęs yra valdžia, visada, visur valdžia toks jausmas. Big brother. Jo, ir toks nėra jis taip blogas jausmas, bet tu toks nori kaip ir to dalimi būti, jis tau tas momentėlis netrukdo, bet tu toks atsargus. Kaip ir ne savo vietoje jautiesi, ne biški. Tai va, prabrifino, kur galima fotografuoti, kada, filmuoti ir panašiai, ir nuvedė tada jau į apačią, mes įstraukiam fotikus, kažką filmuojam, pas su mumis fotografija dar apskritai, tai reikėjo matyti, kaip žmonės neįprastai viską stebėjo. Pirmą kartą matė, kad kažkas vis fotografuoja ir filmuoja. Du kartus buvo apsauga priejus, du kartus reikėjo vis tiek leidimą rodyti, kad ir buvo visi informuoti, vis tiek priejo kelis kartus. Ir toks visi nesupranta, kas vyksta, žinai. Aha. Tai matosi, ant kiek viskas yra slaptai. Mm-hmm. Visą laiką yra, žinai, slaptumo tas prezumcija, teisingai vadinasi. Taip. Ir kai kalbėjau su ambasadorius pavaduotojus, jis sako, tai pavyzdžiui, posėdžius telefonu iš vis nesijėmu. Nes niekada jo nereikia, reikia visą laiką tik tai seifose jį palikti. Ir viso jie turi, man tada 16-17, neatsim dabar rašiau ten postę, posėdžių kambarių, į kuriuos įeinant iš vis net filmuoti negalima. Kur koks posėdžių kambarys, koks grafikas. Tai jau čia iš vis ten slaptumo leveliai dar yra jo, ir dar po žemė jaučiu turėtų būti. Po žemė irgi yra, klausio yra bungeris yra, arba kanadietis toksai buvo. Bet ekskursija, bet nežinau kur. O čia bungeris yra, yra, bet nežinau kur. Žinai toks kur. Aš žinau, kad aš durnelis, bet nereik to aš. Žinai, pirštais rodyti. Tai ir tada, kai įdėjom tą jau konferencijų salę parodyti, sako, čia savo telefonu, sako, net nesitraukit ir nebandykit to daryti, viską galite žiūrėti, apžiūrėti, nes mes tik įdinėjom. Žinai, tie apsauga Briuselio pasimetus, iš karto irgi matosi, kur amerikietis dar vienas stovi, visai visą laiką su atskirom tokiam kitokiam korteliam, mum rodo, tipo, žinai, nes mes, tagi, lenderistai, varom iš karto, rodo, tipo, bam, bam, tipo, telefonus slepiat lauk. Nu ir čia atvedė pasakoti, iš viso kiekvienam konferencijų kambarį iš karto vyksta ištisai komiteto susitikimai, tai reiškia, kad tie ir kareiviai, ir politikai, atstovai šalies, žinai, turi pastoviai susitikimus ir komitetus sprendžiant visokius klausimus. Ir mes klausimus, ką reiškia visokius. Nu, pavyzdžiui, dabar pagrindinis klausimas, tarkim, yra povandeninis saugumas, tarkim, ar ne. Nes kaip tapos Švedija ir Suomija dabar NATO narėmis, tipo, ir Baltijos jūra patapo, vadinkim, taip jau NATO. Na, tai jau. Ar ne? Tai labai svarbus yra tas... Jūra, jo, labai svarbus yra tas saugumas. Nes, sako, prieš taip, galima sakyti, jisai priklausė jūrai, Rusijai.
nes iš Sankt Peterburgo į Kaliningradą buvo tas kelias, žinai, ir jie tą salą kažkokia yra. Gotlando. Gotlando salą, taip labai jau ten prižiūrėjo ir valdė, dabar sako, jie neturi. Ne, bet ne jie valdė. Nu, turiu minį, neoficialiai. Švedai ten ilgai po šaltojo karo metais buvo labai daug dislokavę savo pajėgų, atlaisvėjus įtampai tarp Amerikos ir Rusijos, jie tas pajėgas į pašalin, sumažino, bet dabar vienas iš golsų šitoje trumpoje perspektyvoje yra Švedijos pajėgų stiprinimas būtent Gotlando saloje, nes jinai yra strategiškai svarbu ir netgi atsiminat, kai buvo tie propagandiniai rusų video, kurie, nu, kaip paimt Baltijos šalis, tai pirmiausia, pisam su lazeriais, paimam Gotlando salą, tada užimam ir tada jau paimam Baltijos šalis. Aha. Tai ta Gotlando sala iš tikrųjų yra labai strategiškai svarbi vietoj, nes jinai per patį viduriuką. Jūros vidurį. Ir mums Baltijai labai svarbu, nes kai kalbėjausi jau paskui su ambasadoriu, klausiau jo, sakau, apie Suvalko kolidorių. Mums, sakau, labai svarbu strategiškai Suvalko kolidorių, sakau, ar yra priimamas kažkokios tai gynybinės, ten tarkim, treniruočių. Galakstyt po kolidorius. apie Suvalko kolidorių, ir apie šitą. Tai dabar, kai, tarp kitų, kad labai įdomiai, Suomija, kai Švedija tapo NATO narimis, buvo neplanuotas dalykas, tai darys papildomą priestatą. Už amerikiečių bloko, statys dar vieną tokį pat, tipo, pašiūrį. Pašiūrį. IKEA's baldais. Kad juos dar patogiai priimti, nes dabar yra... Priestata tokia, senis, skardų tiesiog pridėti. Ruberoidų juodų sienos apkaltus. Patys atsisuka senį, jo. Stalberg suoliukus. Jo, jėkinga. Ir viskas atvažiuoja, va, tokie kartoniai mažutai, žinai. Stalai. Lygioj kartoniai. Nordika vadinsis. Mėlinai geltonas korpusas. Geras. Nes jie šiaip turi pasidarę atskirą korpusą, požeminis praėjimas su elektriniais paspirtukais ir pravarai į tenai jie turi papildomam jau pastate, jurestikas atskiras tipo nebe kavinė, sporto salė, uždaras baseinas, teniso kortai, dar tik kažkas sport facilities tipo. Tas, kur hokėjus oro, tas, kur... jo, ar su hokėjus. Bokso kriaušė. Bokso kriaušė. Baras atskiras. Amerikonai pirmoje vietoje. Ir baris, kad apačioj, tarkim, padaryta, ten, kur yra press room. Safety room, tipo, kur ten gali ateiti pasikonsultuoti, tarkim, pakalbėti su kažkuo tai ambasadoriai, arba ten atstovai ir panašiai. Tai yra padarytas toks 7-11 su sveiku maistu, bet, nu, kažkas tame, žinai, toks grocery store. Tada dantys Istas, daktaras, seniai, grožio salonas, ir spaudos ir šitas parduotuvė ir suvenyrų, tai vaikam meškiukus parvežiau. Suvenyrai yra visur, seniai, toj kariniai netgi bazėj, paskui išeinė, pės, va, gali lėktuviukas nusipirkti. Va, brangus pasiuose? Ne, 4-5 taip pat. Ne, labai normalu. Labai, nu, tiesiog, žinai, tikrai... Tam tikrai viskas eina į biudžetą gynybos, jaučiu. Ir viskas eina išlaikymą. Administracijos. Yeah. Nice. Tai va, ir tose, žinai... Apie NATO, apie man koridorių dar nepabaigiai pasakomą. Ai, kažkaip jo. Toj vietoj labai... Ir supranti, dabar, kai jūra mums priklauso, Kelių? Esmė tokia, kad... sakau. tai kaip su suvalgo koridorium? Sako, this is one of the issues, sako, but don't forget that now the Baltic Sea, the Baltijos jūra, sako, yra pilnai apsupta NATO valstybių, vadinasi, bus, jau yra sustiprintas visų Baltijos šalių, pasiekiamumas per jūrą. Tai vadinasi, kad jeigu, sako, nutiktų kažką grėsmė arba panašiai, kad nėra suvalgo kolidoris, yra vienintelė išeitis ir įėjimas, sako, visos didžiulės pajėgos eitų per Baltijos jūrą. Pagrindinis momentas yra. Nu, tai toksai, žinai, tave, tipo, toks, nu, įspūdingai šiaip nustebina, sakyčiau, nes žiūrint atsižvelgiant į žemėlapį, dabar taip yra, kai Suomija, žinai, Švedija, Norvegija, Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija, čia yra. Danija. Kaliningradukas, jo, Danija. Vokietija, Danija. Tai iš tikrųjų beprotai įspūdingai. O tose komitetuose ir visos posėdžių salės visos ir viens po kito eina susitikimai posėdžiai apie einamosius dalykus. Tai reiškia povandeninė gynyba, kai buvo tie paipai susprogdinti, klausiau, kas susprogdino, off the record buvo. Nes visi tie susitikimai turi trys... Neatspėčiau jaučiu niekada gyvenime. Nesakysiu. Nesaky. Nesakysiu, nenori spekuliuoti. Nes įdomu buvo šiaip labai. O tau pasakė atsakymą? Galėsim aptart paskui, jo. Gerai. Tai vyksta tie susitikimai. Atsakymas paskutiniame puslapyje. Ir
Tai yra tipo classified, kažkaip tai neskelbiamas, classified top secret. Jeigu dabar katas būtų ir tada po kato, eik tu nu, niekada apie Suomis taip negalvojau. Būtų, žinai, kas juokinga, jeigu dabar katas ir mes visi su maišais ant galvos, mes norim pateikti. Ir pila vandžių. Jo, springsti. Jo, bet mažiausiai, kur tikėjausi atsakymas buvo. Okei. Tai va, ir ten žinai, matai, kad Ukrainos klausimas, gynybos centriniai klausimai, pėstininkų, nu, tipo, tu matai, apie ką vyksta. Agenda visą, ne? Agenda, žinai, kiekvienam posėdžių kambarį. Ir tu suvoki, kad kiekvieną dieną 4000 žmonių ateina į centrinę tą būstinę, suvažiavę iš 32 pasaulio šalių, kur nėra ne tik Europa, transatlantinis, žinai, yra Amerika ir Kanada priedo dar tai įeina, ir kiekvieną dieną 4000 karių ir politikų sprendžia Europos, žinai, ir ne tik saugumo klausimus. Jo. Ir sakau, koks yra prioritis, pagal ką jūs sprendžiat, kas yra svarbiausia? Nu, sako, tai yra du, mes, sako, skirstom į tris sudėtingumo rūšis. Tai yra, reiškia, grėsmė, allegibly, galima grėsmė, ant kurio mes tik tai stebėm, sako, bet nesikoncentruojam. Ir ten dar kažkokį pasakė, tipo, galimos grėsmės. Tai galimos grėsmės ten nurodė, sakykim, Balkanų kažkaip, tai ten, žinai, pusė, tada, kur, ką mes stebime. Serbijoje, amerikiečiai senokai buvo. Serbija, Kosovos. tai kiniečiai, nes, tipo, jie labai daug investuoja dabar į military ir artificial intelligence stebimas yra. Ir pagrindinis, tai, į ką NATO koncentruojas, tai yra terorizmas ir Rusija. Tipo, du prioriškai. Tai tas pats. Nu, teoriškai tas pats, tas bet... Tas pats dalykas. Tai va. Jo, kalbam ir, apie terorizmą. Nu, žodžiu. Ir paskui teko su ją susipažinti, papietaut, kalbėti su visais. Šiaip labai daug ką turiu papasakoti. Tai atstovėjai Lietuvą, žodžiu. Baisi atstovėjo Lietuvą, seneliu, kad buvo... Juokiasi, buvo punchline'ų daugiausiai, ne? Visą laiką žvengia, jo, nes... Varytum su šeima patostogauti į NATO būstinę. Jiem būtų nuobodo. Vaikam baseinas yra, galėtum paleisti. Nes paskui, žinai, kanadietis vedė mums ekskursiją po visur, tai buvom kambarį, tai va, čia yra tokį, davė tokį žurnalą, membership, kas, kam sueina dabar tam tikras amžius, pavadinkim taip, jubiliejinis. 15 metų, kas įstojo 20 arba 25 ir, oj, ir čia įdėtas mūsų Antanas Valionis su Antano kalba. Jo. Šiaip būtų įdomu ją panalizuoti, galėtumėm. Jeigu įdomu, galėčiau kitam podcastui pažiūrėti. Jo. Su mūsų vat, prie visų vėliava ir tas stojimo konvencija. Tai paskui labai įdomus penktas straipsnis, apie kurį labai daug buvo kalbėta apskritai. Penktas straipsnis. Tai manau, kad ir buvo pagrindinis tikslas švietėjiškos prasmės apie penktą straipsnį daugiausiai jo pakalbėti. Ir tas supranti labai, tu kai būni čia, tik tai tarp lietuvių. Tu tas penktas straipsnis supranti taip, kad žiek, arba dabar mano namas dega, ar tu man ateisi padėti, ar ne? Nu ir blemba supranti, kad pagal lietuvis ne visi ateis padėti, ateis pafilmuoti ir pažiūrėti. Bet dabar žiekim iš tos pusės, kad tame name, kuris, sakykim, taip degtų, jeigu galimai, tai nedaug dieve, gyvena tarptautinis, žinai, kolektyvas. Reiškia, atvažiavę užsieniečiai, dar kažkas, tai ir ar mes ateitumėm padėti? Nu, nenori tu pasišikti prieš kitus, tu ateini padėti, teisingai? Toks visai kitoks jausmas. Mm. Bet čia yra visiškai pereinant į geimus, tarkim, ir kas yra žaidę Travianus ar kažką tokio, tai geimuose lygiai taip pat veikia. Jeigu tu nepadedi savo alianso nariui, tai pralaimės tavo aliansas, nes kai jį nužudys, ateis tavęs ir jis jau vienu bus mažiau, kuris gali padėti. Ir tada visi triuškindavai tuos aliansus visą laiką, kurie nepadeda vieni kitiem nariai. Tai šituos triuškiai. Jeigu tu pradedi pult kažką ir gauni iš 25 dar žaidėjų atgal strėlių, tai tu nepulsi daugiau. Jo, tu parašo, pas mane ateina eta 13 valandų, kas gali, kas spėja. Ir tu, jeigu tik tai spėjai, siunti savo žaidimą, Travianą irgi, siunti iš visų 13 kaimų, kuriuos tu turi gynybą, kas yra arčiausiai jo, tam, kad susidurt su jo kariuomenė, ten reiškia patarė. Jo, nes jeigu paliksi visus po vieną, tai, nu, žinau, visą laiką Travianos eidavo toliausiai geriausi aliansai. Jo. Tu kaip žaidėjas gali būti belia kaip krūtas prisipirkęs geriausių dalykų. Bet jau visas aliansas tave užpuola. Neatsuvėsiu. Mūsų yra gynybinis aliansas. Jo. Mes nesim niekada nieko puolę. Tai penktas straipsnis ir tada, žinai, kaip mes kitą dieną jau nuvažiavom į
reikėjo pavažiuoti porą valandų iki tos karinės bazės, buvo labai įdomu susidurti su tarptautinė komanda. Mm-hmm. Tai reiškia, žinai, ten tie avakai, jau tie lėktuvai, kurie pastatyti ant 707 Boeingo, tiesiog modifikuotas, viduj labai įdomi atrodo, iš tikrųjų aš ten įdėjau šiek tiek medžiagos, nežinau, matėt, nematėt, pakankamai senoviškai viskas atrodo, štai pas lėktuvas ten kia metų, sako, kodėl klausinėjau iš karto yra, kodėl nėra tos mū, kaip pas mūsų būna Airbusai, ten mega modernus kažkai ir panašiai, nes turi praeiti vos ne 10 metų patikrą, ar tas technika, ar ta technika gali tarnauti ore, nes sako, vienas iš karinių dalykų, tai yra patikimumas, Ir sako, tu gali, jeigu naujausias technologijos. Tiesiog yra mechanizmas, jo. Senas dizainas, kuris veikia ten nuo 50-60 metų, nafek jį... Nieko nekeičia, nes absoliučiai negenda. Nes yra absoliučiai patikima. Nu ir pasakoju apie komandą, kokios užduotis, įsivaizduok, tai tie avakai, jų yra ten keli buvo taisomi, kažkas ten gerinama, žinai, ties daro vis tiek, visą laiką kažkus tai apdeitus ir kokie ten septyni ar panašiai veikiantis yra toj bazai būtent. Ir jie kiekvieną dieną kyla, kiekvieną dieną atlieka operacijas ore, kiekvieną dieną turi tam tikras misijas, kurių viena iš pagrindinių misijų reiškia visą laiką pasipildyti degalų ore. Ir labai įdomiai pasakoja, įsivaizduok, kad jisai, reiškia, su milžinišku lėktuvu turi pasijungti. Su šituo? Su šituo. Mm-hmm. Turi pasijungti į... Tai yra žvalgybinis radaras. Kažkoks, kaip rodydavo, kur... Per Discovery rodo irgi buvo. Pasijungia prie kito, žinai, ir perpilnė. Ir ten kosminių greičių perpilnė didžiulius kiekius degalų. Bet, sako, įdomumas yra tame, kad perpildamas, sako, jisai tai lengvėja tada, jo. O tu sunkiai. Ir sako, ir va čia vat, yra pagrindas nenutraukti paipą, nes jeigu nutraukti, tiesiog viskas lauk vyra bėga. Ant žmonių galvų. O visą tą kūrą po to tu turi išsprogdinti, nesileidi su kūru. Bet jie matai, tam tikrą karščią sprogdinti išnaudoja. Jo, jeigu tu nesi išnaudojęs kūro, tu jį turi naikintuvą išpila. Jo, dropą padaro. Išdegina jo, nes negali leisti su baku, man atrodo. Ja, kad nežinau, dėl sprogimo, ne? Dėl sprogimo, jo, saugumas. Ir kiekvieną dieną visi tie septyni su kiekviena komanda atlieka įsivaizduoktas misijas. Tai kelia orą, 10 virš kilų ir jie atlieka funkciją ne tik radarinę, bet ir ryšio. Tai reiškia, jeigu kažkas bandytų ryšio sutrikimus gadinti, pavyzdžiui, kaip čia kažkas bandė Kaliningrade, kažkas Lenkijos su GPS'ais, kažkas uždarinėti, tai jie atlieka papildomo ryšio tipo stiprinimo ir greito ryšio atkūrimo su centriniu, kad palaikymas būtų. Ir, žinai, ten tipo komanda dirba du pilotai, šturmanas ir 25 žmonių komanda, mažesnėm misijom 12, didesnėm 36, plus minus, va taip vadėliojasi, mėgamos kelios vietos, jokių ten daug labai komfortų nėra, vienas paprastas tulikas, mikro virtuvytė ir ore, sakė, ilgiausiai misijai buvo 11 valandų, bet su kūro papildymu, sako, ir pradidinta komanda, tai reiškia, kad būtų fresh lakūnas, mes, sako, galim nenusileisti ant žemės iš viso virš kelių parų. Nu, teoriškai tik papildymo, tik degalų klausimas. Business lounge. Nu ir sakau... Business klasė. Sakau, o ką jūs galite matyti? Man įdomu, sakau, ką jūs galite matyti? Žiūrėkit, dabar aš chatoj, 300 km away nuo tavęs, keliu droną. Matai? Nu, sako, galėčiau netgi pasakyti, nuo kokios spalvos lapų jis kyla. Aš sakau, kaip. Bet, sako, mūsų įdome ir užduotis yra visos komandos, tu turi išryškinti ir atpažinti tam tikrus objektus, taip, tu turi tam tikrus filtrus, kuriuos naudodamas, tu tiksliai gali susikoncentruoti tai, ką tau reikia, ir jie turi tipo savo atpažinimo būdus, kaip jie atpažįsta tam tikrus skraidančius dalykus, lėktuvus, aišku, seniai klausiu, ar matė ateivius, 100% man trečias klausimas buvo. Ar jau sakyti, ar čia nebūtų tavo klausimas? Pažvengiam visai išraudo, net žinai žmogus, kur taip, nu, nesitikėjo tokio klausimą matyti. Abūdus to danų pažvengiam. Ir pakalbėjom, žinai, kažką toliau. Ir sakau, dronais tikrai matytų. Ir kai atsakė, žinau, kad slovėnas išsibraukė klausimą. Jo, ir pakalbėjom apie tai. Ir palauk, kaip čia norėjau už... ir kai sakau, tai kokia funkcija. Tai pavyzdžiui, jie plus minus viską mato, bet jeigu yra kažkoks tai dalykas, ko nesupranta arba nežina, nemato, automatiškai perdada tada į karinės bazės, kurios yra ten Šiauliuose, Švedijoje,
studiją kažkokią mieste ar panašiai, kas dengia Baltijos, pavyzdžiui, jūrą, ir jie automatiškai kelia naikintuvus. Kyla naikintuvai, sako, jeigu aš kažko nematau arba mano objektas neatsiliepia, mes keliam naikintuvus, kad jie priskristų, pasižiūrėtų, man praneštų, tipo, žinai. Ten rakelis daro. Bet čia irgi čia buvo tuo, kad rusai tuo labai naudojasi, ypač pradžioj pačioj, nes jo. Žino, kiek pakelti kainuoja naikintuvą ir kiek tavo kukurūzniką pakelt, tipo, išplėšti visus ryšio prietaisus ir tu kilnok naikintuvus dabar. Jo. Tai jo, bet nu, an kiek pažangesnės, tipo, kur NATO ir kelia naikintuvą. Ir kelia ir jiems zint. Jiems dar linksmiau tiem bičiam. Ai, važiuojam, operacija. Visus įsivaizduoju tokie gražuoliais, ūsiukais. Tai va. Ir aš nuėjau į kokpitą tipo su amerikiečiu pašnikėti. Amerikiečiai visus mergos ten tirpo dėl jo. Eina klausa, sakau, so what did he say? I don't know. Jos visas, žinai, tiesiog jį žiūrėjo. Ir blet, kaip skiriasi amerikietis. Nu, žinok, aš atsisėdu, tipo, hi, tipo, oba, pam, kažką įlindau, yeah, it's a tight space to fit in, but it's all right for us, tipo, mes, čia, tipo, mums įprasta. Ir aš sako, ir žinai, tas su slovėnu, sako, pafilmok, tipo, turiu ten intervą, galės biš parodyti. Esmė tokia, kad aš uždavinėjau klausimus, man atrodo, kad žinai, labai tikslius, nes jisai, blet, taip jos priema ir taip atsako, galvau, pizda, nieks dar šito neklausė, jau čia, žinai. Aš paskui su Slovėnu kalbuosiu, sako, man, blet, you asked almost similar questions than everybody, because I was for 20 minutes over there. Sako, but he was answering every question. Jis atsakinėjo kiekvieną kartą. Tuo pačiu entuziazmu. Sako, rimtai, jo. What a great question! Jo, ir aš sakau, blet, seni šomenšipas, tiesiog dirbo. Blet, prezent, jie moka pristatinėti. Maverick, I know him, yes. What a great question! Ir jis va taip, supranti, šiek, mes taip pasėdėm, ir jisai into me, žinai, Yeah, ir paklaus kažką manęs, tarkim, nu, man tukai, bet ką. You know Tom Cruise? Yeah, what a great question, yeah. Sure, we know Tom Cruise, because he's very perfect, you know, in... F-19? He has license to fly, tipo, a jet, ten tralia. What a great question! One more question. You come on. Don't hesitate. Go. Yeah, can I'm you here for live you. Like from one salary to another salary? Yeah, sure. Add from somewhere else, or you should like, understand. You know, do you have to like job other thing. Oh yeah, yes. I know what you're asking. Yeah, yes. Yeah. That's a great question. Yes. Actually, here in military, we don't have to pay for nothing. Yeah. For so, nothing. Yeah, nothing? And we get a salary. Imagine. Yeah. What a great job to do. Yeah. Yeah. Aš klausau, galvo, bliot, kaip įdomu. Sakau, kur galaktorius, žinai? Sakau, are you really in the military? Aš suprantu, kad čia jau yra, čia yra aukši, top tier žmonės, kurie baigia mokslus. Top gun, sakai. Bet kita vertus, aš žinai, tipo dar galvoju, tai daug yra amerikiečiai ir jie moka kalbėti. Tai būtent, aš jau sakau, prezentaciją, žinai, jie koučinti, prabriefinti, kaip su media bendrauti ir panašiai, ir manau, kad specialiai sodino būtent tokį žmogų. Nes jis žino, kad slovėnas dėsi savo socialinis tinklus, lietuvis dėsi savo ir jis turi skambėti. Gerai atrodot. Pro. Nes aš klausiu, sako, buvo tokių momentų, sako, kad tu leidėsi, žinai kaip būna, mes visko mokam ir net mašiną vairuoja, bet kartais būna, upliat, per važiuoja per gulinti policininką. Duobė, kur? Arba važiuoja ir duobė paskutinį momentą. Suk ir žiūri, ar neišsileis. Neišsileidžia, padangą, žiūrė, linkę. Sakau, yra buvo tokių momentų. That's a great question too. Kur per turbulenciją skridė. Ui! Tai kur akim pamatai turbulenciją, kad ui. Kur iš galo draugiai, ką tu čia? Ei, ne bulvę skraidini. Ne malkas, vėžį, blėt. Visi per stabdžius. Ką tu čia darai? Blėt, seni, alus išsipylė. Seni, pakylė į oro policiją, kur skrendi galė sėdi. Niek, nestok, palauksiu, kol pabaigs misiją, bet žiūri, noriu myšti. Bet dėl manęs vieno nestok, nesileis. Ne, sen, myš per langą. Myš per langą. Ginkis, tą rusų naikintuvą, aš pakentysiu. Atsišaudom. Tai, čia kaip kažkurie pilotai, kažkada pilotų paklausė, bet keleivinių lėktuvų, sako, kaip jūs reaguojate į turbulenciją, sako, mums labai trukdo šachmatai žaisti. Ramiau. Okay. Yeah. Tai, sako, ar buvo tokių momentų? Ne, sako, įsivaizduok, mes 10 metų jų praeini treningą, paprastais kitais dar lėktuvais ant šitų simuliatorių, nu, ir tu žinai kiekvieną momentą, ką daryti, kai kažkas tai nutinka, ir dabar pastaruosius tuos 2 metus, kai jis yra paskirtas čia būti NATO,
Sako, just, sako, it's easy walk in the park for you. No, it's not easy, sako, we have, turim iššūkius kiekvieną sykį. Tai, pavyzdžiui, tas ryšininkas Danas, jisai buvo jau tas team leaderis, tai turėjo vienu metu palaikyti jų komandą, šešių ten asmenų komandą ryšį su kem penkiais ar 50 naikintuvų vienoj zonoje. Wow. Kad jie nesusidurtų, kad jie vienu metu ten kažką atliktų, nu žodžiu. No. Tai, ir įsivaizduok, tai vyksta kiekvieną dieną. Ir tam... Jūs vyrai esat žaidę tą žaidimą, jis vienu metu buvo populiarus labai apie... Nutupdyti? Ne, nenutupdyti, apie kitą, kur vienu metu tu turi pabėgti, man atrodo, eina keli, labai paprastas... Anzilitono čia buvo? Ne, čia buvo ant kompo biškį vėlesniais laikais. Vienu metu plito visai ir internete buvo populiarus ir labai daug kas jau Facebook'e dalinosi šituo testu, kiek ilgai tu gali išbūti, nes vis greitėja. Man atrodo, kad tu turi taškiuką ir su pele valdai tą taškiuką tiesiog per tame kvadračiukė. Ir tame kvadračiukė negali atsitrenkti sienas, jeigu aš gerai prisimenu. Ir yra trys gal objektai, kurie visą laiką juda tam ir tu negali susidurti su jais. Ir po truputį jie greitėja. Ir ten daug kas išsilaikydavo gal 10 sekundžių, ten 15, ten kiti metė, kad 20. Ir buvo parašyta, kad Jungtinių Amerikų pilotai išsilaiko virš 2 minučių šitam žaidime. Kas ten yra? Nu, ten kosmosas. Neįmanoma, nes jau, bet tipo, jie gali visus dalykus, visų trajektorijas jie mato ir tipo... Abiem smegenų pusrutuliais vienu metu veikia. Visais trim smegenų pusrutuliais jie masto ir tipo, jie gali labai aiškiai matyti kitų, tipo, žiūrėdami ir periferiją aiški, bet ir kiekvieno judėjimo kryptį jie labai gerai mato ir supranta. Jeigu kas nors komentaruose mintų tą žaidimą, jisai toksai gifinis biški, toks java dar programuotas, nežinau. Įdėkit į komentarus, aš visai norėčiau pažaist dabar, nes ten ilgai visi bandydavosi, prisimenu, kas ilgiausiai išlaikys. Nice. Tai, jo, yeah. Įdėkit, jeigu prisimenat apie ką aš kalbu, aš galiu būti netikslus dėl tų objektų ten judėjimo, gal jų daugiau buvo ar kažkas. Okay. Jo. Turi dar ką papasakot? Žinai, buvo vienas šiaip, nelabai daug, nu turiu, bet... Myš, padarom. Davai. Išsilengviname pagaliau. Yes. Ponas Mantasai, mačiau, kad jūs darėt kažkokį tai dabar tokį, kaip pasakyti, ne iššūkį, o kvietimą. Tu festą darysit su žmona, ne? Mes darysim keletą šiaip festų šią vasarą, vienas iš festų, tai bet ten toks ne festas, o daugiau... Jis grybo atsipalaiduok vienas iš, bet čia jau asmeninis, be bilietų jokių. O darysim birželio 7-8 dienas ir vieną dieną ir kitą dieną darysim tokį, kaip norėjom užkurt kažkokį savo sodyboj dalyką, gyvenimą ir veiksmą ir nusprendėm va tokį pasibandyti. Tai yra, kai žmonės atvarys, visos dienos veiklos bus ir tam bus suskirstyti komandom, žais žaidimus, visokius protmušis apie, bet viskas suksis ir organizuoja viską. Su žmona ir Vilko Puota irgi organizuoja labai labai faina hebra, faina šeiminėlė, su kuria susipažino, man kažkada atvežė per naujus metus atvežė užkandžių, tiesiog kad įsikelčiau į Insta. Ir daug kas ten, žinau, kad įsikėlė į Insta ir jie tiesiog užlūžo. Per daug buvo sakymų ir jie nice. Sako, okei, okay, užsidarėm, pasidarėm, dirbom, pasidarėm taip, kad galėtume išpildyti ir labai gerai gavosi, įsivažiavo jie ir daro kosmiškai gerą maistą. Tai darysim, kugelį valgysim, vis dabar gaminam ir bandom tą savo firminį Bartuševičių kugelį išgryninti. Kas tai yra? Kur klaidos? Kodėl dar neišgryninta? Matai, kartais tu nori gauti grinekų ir tu net nesupranti, kas blogai su šituo, bet kai paragauji grįną, tu supranti. Čistagana. Čia yra čistagana. Čistagana, kai tu gauni, blė. Ir tu nesumaišysi jau niekada ir atgal tu niekada. Bet atsargiai su čistagana reikia labai. Reikia labai, labai turėti omeny, kad čistaganas yra. Tai norim padaryti tokį kugelį, kad žmonės nebevalgytų kito kugelio jau paskui. Jau jaustusi nebeišsipildė. Kugelio kartelį žodžiu daro. Labai aukšta kartelė norim, kad būtų ir kuriam kugelio kartelį. Pasodinsit ant savo kugelio. Šiandien Rokiškio rajone nužudyta dar viena kugelio kepėja, kaip įtariamas Bartuševičių kartelis atsakomybės neprisijama. Ir Bartuškas sodyboje rūko su auksinė cipūra čia. Žmonės kartais tiesiog miršta. Gal persivalgė kugelio? Gal persivalgė savo hujovo kugelį? O gal lindo ne į tą kugelinę, į kurią reikia? Gal ne į tą žarną lindo. Ir buvo sukištai. Žiūrėkit, nereikia savo kugeliais maitint mano žmonių. Jo, kugelis kad... nevėdaras. Iš ikno nesusikišė. Bet gal iš ikno... Ir toksai tada biškį atsuka man kalbą. O su vėdaru jis...
Yeah. Yra kaip yra. Yeah. Yra kaip yra. Ar pas mane vėdarų yra? Nėra. Nėra. Ne, ir nebus. Ne. Jeigu dar pabazarinti, dar paklausinėsi, blėt, iš tavęs vėdarus. Išliks pirgučiai. Tai va, tai žodžia, tai apart kugelio mes darysim tokį kaip fine diningą, bet fine diningą norėjom perkelti į sodybą, kad tai būtų toks jaukus okay. vakaras, bet su maisto degustacija, penkių dalių vakarienė, vynų degustacija irgi. Ir su, jo, ir po to, ir laukia po to laužas ir fainos veiklos. Tai ja, labai noriu pats gerą normaliai balės. Laužas šviesoje, kas kiluliuojam. Tai kviečiame visus, tik tai labai Medus. Ribotas žmonių skaičius. Tai kiek? Po 100 žmonių galim priimti. Kur informacija gal? Kitą. O tai nu, kiek kainuoja? Pas mane. Viską rasit. Gal atsiųsiu nuorodą, kad čia nereikėtų ilgai pasakyti. Dėsit? Video aprašymė. Ne, bus lengviau. Taip, fai, o kitas festas bus, mes dar neturim nieko oficialaus, nes dar nu, jau sušnekėtų komikai kaip ir žino apie tai, kas čia per kalbos vyksta, bet šią vasarą tikiuosi, kad viskas gerai ir vyks komedy festas. Ir pasirodysime visi Lietuvos komikai? Beveik visi Lietuvos. Beveik visi. O datą jau irgi numatėt? Jo, Liepos 26-28 dienos irgi sodyba. Kur? Pas tave sodyba? Jo, tik ten bus, nu ten nesutalpinsim daug, turbūt iki 500 vietų, tai labai riboti bus bilietų. Tai užstatysi didelę sceną ir bus, jo, kos, bus stand-upas pas stand-upą taip pat? Crazy, stand-upai, podcastai. Parodijos. Negaliu atskleisti visų dalykų, dar šiandien susitarėm dėl dar vieno dalyko. Pasakosti paskui, bet labai labai happy. Vis tiek dar nebus Katler ar ten manęs ar Olkas, vis tiek reikės tau čia atidirbinėti. Arsio šiandien, ar ne? Dar Arsiai. Kitą savaitę galėsi turėti. Jo, ai, viskas, jeigu pabaigė žiūrėti, iki dabar kiemo draugų žiūrėti. Dabar bus Robertas Petrauskas. Ir aš ai. Norėjau vieną dalyką no, pasakyti. Taip, prieš mane buvo. Jo. Nu, visi aš. Taip dėstas. Va šitą iškirpsim. Aš dar norėjau pasakyti visiems lietuviams, kurie žiūri mūsų podcastą, kurie moka mokesčius, deklaruoja pajamas, kad nieks mūsų šitą neprašė, manęs nieks šitą neprašė, aš nežinau, jūs gal kitos nuomonės turite. Aš savo 2% nuo pelno mokesčio skiriu Lietuvos krašto apsaugai. Kablis 2 gal. 1,2% skirius krašto apsaugai. Kviečiu prisidėti ir jūs, jeigu deklaruojant, galite pasirinkti, kad šios nedidelės lėšos, kurios ar taip kažkur nueitų, tegul šį kartą šiuo periodu, šiuo laiku atitenka Lietuvos kariuomeniai dėl mūsų saugumo, dėl mūsų įsipareigojimų vykdymo ir dėl mūsų vaikų ateities, kad jinai būtų šviesesnė ir ramesnė. Man atrodo, kad labai gražu žodžiai ir visiems tiems, kurie sako, kad skiriat pastoviai tai Ukrainai, tai gerai, neskirkit Ukrainai, skirkit saviem. Jeigu visą laiką sakot, kad saviem neužtenka, ja. Čia yra... kiek kas galit. Tas, jeigu jūs nepervesit, sakydami šitą argumentą, jeigu nepervesit ir Lietuvos kariuomeniai, tai čia jūs esat. Tada... O tie, kurie aukoja, visada daro tai kaip investicijų. Kaip investicijose yra mokama, investuojant savo lėšas, tai turi būti pastovios investicijos. Ir tie, kurie aukoja, ačiū jums, tie, kurie aukojo ir aukos. Gerai, dar tada gražių žodžių pabaigsiu apie Lietuvos kariuomenę. Neseniai garbės Lietuvos kariuomenės garbės kuopai nevedžiau, pasirodžiau, stand-up padariau, jau kelintą kartą ten dariau ir gerai sutariam su visais. Ir gavau dovanų, man atrodo, garbės kuopa yra vienintelė kuopa Lietuvoje turinti savo monetą. Virš metro 90. ja, arijai. Gavau monetą. Aš nežinau, kada gavęs kažkokį tai apdovanojimą ar kažkokį dalyką. Neprisimenu, kada susigraudinęs buvau. Mm. Ir ten tiesiog tuntas vyrų įteikė monetą, sako, labai vertinam, ką tu darai. Tai aš tiesiog norėjau pasakyti, kad mes labai vertinam, ką jūs darot. Tai... fucking geriau, nesu jautęsis niekada taip saugiai gyvenime kaip stand-upinės garbės kuopai. Mm. Ir visi atėjo, visi tokio maladėciškumo ateina, visi takėlis, klausom, viską žiūrim, ačiū, kad palaikot ir tokie, wow, tai mes jūs palaikom. Mm. Čia... Būtent. Tai ačiū, kad esat puikus ir nuostabu. Gerai, toks patriotinis podcastas, istorinis, jo, kažkoks gavosi labai neplanuotai ir planuotai. Planuotai, kad bus tokių svečių ir tokių žmonių temas, kad apkalbėsim. Kažko dar neapkalbėjom įvykių, kurie įvyko čia blogio šalyje.
neturėjom laiko, jau buvom susirūpinę dabar savim, bet aptarsim, manau, ir, aptarsim, ir tai, jeigu kažkas... Bus dar daugiau gal informacijos kokios. Jo, gal kažkas daugiau paaiškės, tai ačiū, kad žiūrėjot, like, share, subscribe ir pirkit ir mūsų džemperius. Merčas negyvaseteris.lt Jep. Kaip, kiemo draugai ir negyvaseteris, kaip sakėt, aš dabar sumai. Kiemo draugai... Nemakaluojam žmonių dabar. Nu, kiemo draugai... Kiemo draugai. Apie ką? Apie automobilis. Pažiūrėkit. Kiemo draugai. Va, buvau ką tik iš Lidliuko grįžau, pripirkau, aš tau sakiau, nu, papasakau, paklausiau Bunkės dainą apie žemas kainas, pirkinėdamas visada. Ten, fantastiškos kainos ir fantastiškos velykos būna tik su Lidl. Teisingai? Čia yra butterfudžiai. Žinai, kažkai yra tokie apelsininiai skanus dalykiukai. Yeah. Varysit kažkur per velyką? Varysim, žinok. Varys. Važiuosim, aišku, pas mano mamytę. Mm-hmm. Reikės pradėti startą kažkokį tenai. Padaužysim kiaušinukus visokius svagūnuose dažytus. Yeah. Ir tada važiuosim į Marijampūlę. Pas mus diskusijų klausimas dar dėl velykų. Galvojom, kur važiuoti? Vilniui likti ir Plungiai, ir į Palangą, ir visur. Dabar nenoriu, žinok, aš noriu tau parodyti. Parodim. Biskočiai yra, pats mėgstamiausi mano dalykėliai. Citrinos glaistyto šokoladu. Čia iš Deluxe prie linijos. Čia primėjom liniją, Deluxe'as, iš tikrųjų, kiekvienos linijos turi savo išskirtinius produktus, ir Deluxe'as yra kiekvienos geriausios surinkęs ir padaręs vieną liniją, kuri vadinasi Deluxe. Visi šitie, geriausi produktai. Šitie zaibys favorina moliugėlė, sakau, medvaliukai. Čia viskas sėklų aliejus ant... Velykiniam stalui. Čia turime labai labai gerą daikčiuką. Matai kokį? Parodyk. Karnišonai? Ne. Čia ir toks paštetukas, yellow tuna fish tuno. Gelton pelekiniai, alyvogių aliejų marinuoti, jamaikų. Turime buvę rūškų, turime žiauriai skanių anakardžių šokolade, nes būna migdolai, būna peanut butter, peanuts, čia turime kapeikų. An kiek skiriasi mūsų meniu, Mantelė, ką tu perki, ką aš? Nuvažiuojais kokiem vaikam padalint kaime visi tu saldai nurys. Subėga. Įsimets dėlį ir išmeta vieną kitą. Dolerių? Jo, į triufelių paėmiau, nu bet triufelių pat žinai, aš ne patie. Namų neišeini. Kavą geriu triufelių užsikasdėm. Čia da kokiai. Seselė. Buvusi seselis dukrai, kur nešė į ambulatoriją kaime. Tai viską galime rasti Lidlę ir... kainas pamatėjai? Jokingos kainos. Jokingos kainos. Nežiūrėt geriau kainas. Nes... Jo, nes prisižvengsit. Jeigu norit gerai pažvengt, pasijunkit mūsų podcast arba į Lidlo kainas pažiūrėkit. Ta prasme, du jokingiausi dalykai ant Lietuvos žemelės yra. No, tai ką paragavim? Ragavim. Aš tai biskočio noriu. Mano mėgstamiausias dalykėlis. Favorina ir Deluxe linijos produktai, kuriuos rasite Lidl. Trumiuksai. Sutaupysite labai daug pinigų įsigydami savo velykinį krepšelį, būtent Lidl parduotuvėje. Patikėkite mumis. Standartinis krepšelis pavirs į du krepšelius. Čia jau 100% daug kartų daryta ir įrodyta. Ir nepamirškite įvairiausių užtepėlių, nes jos yra pačios skaniausios ir pagardina bet kokį jūsų patiekalą. Tie senoviniai, klasikiniai padažai gerai, bet žinokit, kažką naujo tikrai reikia įnešti. Prie kavos biskočiai. Nu, pa vieną. Gerai? Pa vieną. Reik biški pamirkyti, ką. Kad dantis neišlūštų, tai. Ir toliau. Nu, ko ne velykos. Pas mus svečiuose šiandien yra Robertas Petrauskas, atėjo tam, kad perduotų Romanų linkėjimus, ne? Romanui Borusevičiui, mano kraštiečiui iš Mažeikių, dalinai kraštiečiui, dalininkui, kraštiečiui dalininkui, perduodam pačius didžiausius Romkų tau linkėjimus, aš mažeikietišką perduodu, taip, tai Rolka vilnietiškai perduodu. Privet. Girdėjom, kad mūsų džemperį tu nešioji, girdėjom, kad Robertas pirko kaip dovana. Žiūri kiekvieną laidą ir šitą taip pat. Tai čia visi, žinok, saviškiai. O kai įrašinėt podcastą jūsų, jisai žiūri mūsų podcastą, jisai jungias, ar klausas? Nu, man atrodo, gali būti, nes aš kartais uždepresuoju, ten, žinai, privarau visokių labai rimtų temų, jis pasileidžia jūs, kad būtų stereo, kad būtų balansas, jo, kad būtų balansas. Nice. O jis to nepradeda komanduoti, sako, žiūrėk, Robert, tau reikia dar dviejų žmonių, žinai, jo. Dar dviejų žmonių, tu sėdėtum, žinai, per vidurį, o jie vienas jokautų kažką istorinių būdų,
šitas tą ir tada pas tai atsirado tas dar vienas formatas, kai jūs jau dviese diskutuojate, ne? Paskutinis jo komentaris, žinai, koks buvo, mes, sako, turim dar daug košės čia iškepti ir padaryti, kad galėtumėm, va taip, pyst, išvažiuoti keliom savaitėm pradingti atostogų ir nieko nedaryti. Tai. Sako, va jie jau gali, o mums dar tą lygį reikia pasiekti. Įsivaizduoju podcastas, istorinis podcastas, kur sėdi Robertas Petrauskas, Bumblauskas ir Algis Ramanauskas. tokie trys istorijos vėl tie patys galėtų būti, žinai. Algis skandalistas, jo, diplomatas Robertas ir tada Alfredas būtų Katleris. gal Algis būtų Katleris, man atrodo. Kad jis toks, žinai... Aš manau, kad Algis skandalistas. Iš jo blogas yra istorikas. Algis pažinoks. A ne? Tu? Aš blogas istorikas. Aš daug... Jis, nori, kad viskas būtų taip, kaip būtų. Taip. Jis tai turi įsitikinimus ir bus taip, kaip jis galvoja. O visa kita yra šūdas. Apie ką mes šnekam. Tai, Robertai, mes... Kaip eina tavo... Klausyk, jo, aš norėjau pradėti... Tai dėl to aš čia referuoju, kad mes buvom pas Algį praeitą savaitgalį podcast'ą ir aš nemsakau, kad ateina Robertas Petrauskas, dar kažkam, Robert, o Jėzus, sako, kaip jūs nuliūdins. Ir mes su kuo pašnekam ir vis sako, Robertas Petrauskas šiuo metu karo akivaizdoje yra didžiausias Lietuvos pesimistas. Jo, iš tikrųjų, aš manau, kad... Sunku čia atremti tą ir aš galvoju, kodėl jūs mane pasikvietėt. Norim pasigilinti į tą dalyką. Nes mes šiaip irgi pakankamai stiprus pesimistai esam, bet visą laiką bandom atrasti kažkokią tai šviesą. Žinai, ir bandom ieškoti, kad visgi nėra taip tamsu, kaip kurie žmonės galvoja. O tu nebandai, ar bandai? Nėra taip tamsu dėl to, kad kai numirsim, kažkas po to vis tiek bus gerai. Nu, tosime, reikia numirti, kad galėtų kažkas naujo prasidėti. Tai dabar blogai? Tai aš tai galvoju, kad principas filosofinis gyvenimo, kurį aš esu supratęs per beveik 50 metų savo gyvenimo yra... Kuo blogiau, tuo geriau. Taip. Žinokit, mums čia atrodo, kad čia kaip blogai, čia kaip čia viskas dabar, čia karas, čia dabar kažkokie keisti laikai, bet tai gal yra mums dovana padaryti daugiau negu kasdieniškam tokiam nutukusiam tokiam ritmelį mes padarytumėm. Va, ir taip reikia. Aš taip galvoju, žinau. Aš manau, kad Robertas tiesiog nebeturi apie ką rašyti apie antrą pasaulinę. Jam reikia viską išrašęs. Ne, iš tikrųjų, ši čia irgi yra rašęs. Dėl to, kad žiūrėkai, aš su karu, pas manęs yra Facebook'e dabar gal, nežinau, kokie 30 tūkstančių followerių, bet aš nesu influenceris, aš nerašau kiekvieną dieną postų, aš nesirūpinu savo ten to, o aš turėjau gal 10 tūkstančių. Tai per karą 23 gubai padidėjo. Bet čia ir dėl karo, čia dėl aktualijų. Ne, bet tas, supranti kaip, aš sakau, aš stengiuosi ieškoti tokios tiesos, nu vat kaip yra, ne, ir... Kai bendras fonas yra, kai visi sako, viskas bus gerai, čia viskas kažkaip susitvarkys, valdžia sako, viskas pasirūpinta, čia valstybinės paslaptys, jūs nieko nežinot, vakarai ten stiprus ir visa kita, žmonės jaučia, nu, kad nėra gerai. Intuicija, ir jie tada, visai ką kitas. Ir todėl jie pradeda sekti netgi tokius kaip aš, žinai, pesimistus, kaip jūs sakot, dėl to, kad kita pusė nieko nepasako. Mes taip nesakom, čia žmonės kalba apie tą pesimizmą pajuokaudami. Ne, tu realiai viską pasakoji tiesiog. Žinai, kaip čia, man patinka, bet tai viskas, aš tavo su fans subtrakto, kaip čia taip pasakyt, subscriberis, tai viskas prasidėjo nuo to, kad mes kažkur tai važiavom ir norėjusi kažkokios audio knygos. Ir aš buvau pasusivedžiau, žinai, audio knygą ar panašiai, nes esu klausęs, kad tu esi garsnis, bet audio Taip. Ir audiotekos, man atrodo, YouTube'o paskyroje atsirado apie Liudviką kažkokią tai iškarpą. Viena okay. buvo, žinai. Jis tik buvo atsiradus. Mėnesis kaip atsiradus, man atrodo. Ir aš ją paklausiau, galvau, kaip įdomu, žinai, ir tai galvau, kur daugiau, pradėjau rašyti Petrauskas Liudvikas kažkaip sėti, žinai. Ba, man išmetas tavo subtraktą. Substraktą. Aš visiems sakau, jūs sekat Petrauskas subtraktas. Taigi mūsų podcast'ą pradžiai visi vadindavo broadcast'u. Kurie žmonės, taip. Jūs viskas YouTube'e yra, ne? Viskas YouTube'e. Jo, for free. Ar man reikia gal eiti ten turbūt?
Papasako, kur esi, kokiose platformose, kur darai turinį dabar? Liudvikas tave atvedė. Liudvikas atvedė ir, žinok, aš viską nuo pat pradžių iki pat pabaigos su visa šeimyna automobilė mes klausydom, buvo labai, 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 labai įdomu iš tikrųjų ir nuo to karto taip užsikabinau iš viso prie tavo balso dabar, tos įžanginės foninės muzikos, kad absoliučiai viską perklausinėjau, ką turi išleidęs. Ir dėl to, žinai, kiekvieną kartą klausydamas, tu tuos istorinius įvykius, paskutinius, vat kaip aš iš trečio reikų knygos dabar, ar ne, su Suomija buvo palyginimas. Kai man toks, žinai, aš... Tau neatrodo, kad Suomija gali būti dabartinė Ukraina? Nu visiškai. Gali vadai. Būti. Gali ir vakarai bando... Dabartinė Suomija. Tam 40 metų istorijoje vakarai galvoja, kaip čia dabar prasisukus. Taip. Neįsiviliant karą su Stalinu. Kaip laimėti kažką tenais, nekariaujant su Putinu ir dabar pat pavyzdžiui. Aš ir norėjau klausti, ar tas tavo pesimizmas, pabadinkim taip žodį raktinį, pesimizmas, tai nėra pesimizmas iš esmės, pesimizmas, bet gerai, tavo įžvalgos ateina iš istorinės spiralės pasikartojančių įvykių, ar ne? Istorija sukasi kažkokiu metu, kažkokiu jinai rimuojasi, kažkaip suskamba, ne, ir jeigu pasakojimas yra apie Liudviką, aš bandau pasakoti taip, kad nu ten ne tik apie Liudviką yra, ten apie žmogus prigimtį, apie valdovą, kuris turi galimybę. Ir neturi ką veikti. Jo, ir jis daro visokius dalykus ir tą gali ten pritaikyti. Nu tai Jeigu skaitai tą istoriją taip, kaip eilėrišti, tokį, kuriame visą laiką kažkas gimsta, iškyla, nugali ir tada sugriūva. Ir sugriūva, nes kitaip niekada nebuvo, tada supranti, kad istorijoje jokių ten priežasčių optimizmui nėra, tasme nėra. Niekada nebuvo. Tasme, ir žmonės niekada nepasidarė geri, nepasidarė idealus, nepasidarė draugiški, nepasidarė neegoistiški, neatsikratė savo visų šitų impulsų, kurių nevaldo, ne, tasme, nu tai... Vadinasi, aš esu, kaip čia pasakyti, objektyvesnis žiūrėtojas į dabartį, negu tie, kurie tiki, kad ai, viskas bus gerai dėl to, kad žmonės šiais laikais pasiekė kažkokį kitą levelį. Kokį levelį, aš nežinau. O sąmoningumo levelį. Galbūt kaip žmogaus levelį požiūrį į žmogaus pačią prigimtį į būtybę, nemanai, kad truputėlį esam evoliucionavę šioje vietoje. Tai jeigu padarytumėm tokį eksperimentą ir Lietuvoje išjungtumėm dviem savaitėm įstatymus, policiją, baudžiamumą, sakytų, vat, pavyzdžiui, būkit žmonės sąmoningi, bet jeigu jūs kažką padarysit, jums nieko už tai nebus. Žinok, man atrodo... Būtų gerų vaizdų čia, žinok. Būtų kaip Amerikoje Black Friday. Būtų tikrai, žinok. Jo. Nu, tai Black Friday, nu, vat yra geras pavyzdys. Tai. Mhm. Bet o kodėl tu tai sakai dabar, kodėl lygini? Bet niekada nebus tokio dalyko, man atrodo, kad jis valdžia. Nu. Kaip čia filmas Hollywoodo, ne? Kur vieną kartą per naktį, jūsų vieną kartą per metus naktį, kažkokie žudimai įsijungia ir nieko tau už tai nebus. Gali nueit ten kaimyną nužudyti ir panašiai. Yra... Jo, buvo toksai, jo. Nu, žiūrėk, tai gerai, tai žiūrim nuo paprasto žmogaus iki dabartinio konflikto. Taip, žmogus, labai daug žmonių yra gerų, bet yra nemažai žmonių, kurie nieko blogo nedaro, nes bijo, kad jiems už tai kas nors bus. Ane? Ir visą gyvenimą tarp šitą tvarką užtikrindavo policija, kariuomenės, kariaudavo tarpusavyje, ten, nežinau, prieš kokį nors Napoleoną susivienyje didžiulė koalicija, tam, kad pastatytų Napoleoną į vietą ir jį nubaustų, kad jis čia nesilaiko bendros tvarkos. Yra kažkokia aukščiausia smurto instancija, prieš kurią nieks nieko negali padaryti. Ir dabar mes nukeliavome iki vietos, kurioje Putinas, ane, daro ką nori ir niekas neturi aukštesnės smurto instancijos dėl to, kad jis turi tą pačią atominę bombą. Karas su juo reiškia tarpusavio susinaikinimo. Vadinasi, mes turim banditą, kurio nieks negali sustabdyti. Nu, vat ir turim pavyzdį, ką jis gali išdarinėti. Bet kodėl niekas negali sustabdyti? Nu, tai o kodėl nesustabdyti? Tai kodėl taurus netvažiuoja? Čia supranti, toks paradoksas, žinai, 60 metų mes gyvenom, žinai, mumis tą sieną tarsi, branduolinis ginklas buvo tarsi siena, kuri neleidžia pradėti karo, nes kažkaip tai čia apsimoka, ne? Bet dabar man toks įspūdis, kad viskas pasikeitė ir ta siena saugo banditą, kuris pasinaudodamas jie, tą sieną vis taip stumia ir už to sienas daro, ką nori. Ir jam niekas nedrįsta nieko pasakyti. Ar tu esi patos minties, kad vis tiek tam blogiečiui kažkada reikės dėti dantis kaip blogiečiai? Kuo anksčiau to geriau? Jo. Kuo anksčiau to geriau? Nu ką tu čia pribijosi, žinai? Kuriai, žiūrint istoriniai spiralės vietoje, buvusioje, ar ne? Kuriai vietoje, jeigu reikėtų tai palyginti dabartinius laikus, tu palygintum asmeniškai, kad mes esam 40-ieji metai, kelinti čia gali būti dabar?
Nu, gali, žinok, būti. Gali būti antro pasaulinio karo... Išvakarės. Jau tas jau... toks įsibėgėjimas, kada kažką atiduodam, kažkokią tolimą, dėl tolimos šalies kažkokios Čekoslovakijos jau nekariaujam, leidžiam įsibėgėti ir dabar vėlų. Bet aš man atrodo, kad žinai, nu čia vat vėl ratai, aš neįsivaizduoju, kaip reikia... išsipiešti tą paveikslą, bet man atrodo, kad Putinas tai yra, žinai, tik tai vienas žaidėjų, jis yra toks, žinai, taip tas, kaip tas vadinasi, taranas, žinai, galva, su kuria vartus pramušinėja, dabar tai tvarkos, o visą kibrą laukia ten, tie globalus pietus, ten Indija, Kinija, ten, žinai, tipo islamas, ane, visi laukia, kad pasikeis pasaulio tvarka, nes visiems nusibodo Amerikos vadovavimas ir Putinas, man atrodo, žinok, yra čia, nu, toks Ne vienintelis, ne pagrindinis ir nestipriausias žaidėjas, man tik tai nervas ima, kad netgi jam, va, tokiam banditui, kuris man atrodo, net nepatikėjo, kad visi taip jo bijo. Aš kitaip matau visą tą. Nu, davai, dėk. Aš kitaip matau. Dėk. Aš kažkodėl matau, žinai kaip, amerikiečiai sutinku, tarkim, gali būt, kad kažkam atsibodo tokia bendra jų ten tvarka arba jų įvedama tvarka arba Jėgemonė. Noras, kad visi jų klausytųsi, bet aš labiau koncentruojuosi ir žiūriu į Europą. Europa toksai pas mus, įsivaizduokim, daugiabutis, 5 aukštis, ne, kuriame va 30 du dabar yra būtai, šeimos gyvena ir kažkur tai aplinkui šlaistusi visą laiką šios girtas rusas su peiliu, žinai, girtas rusas su peiliu ir grasino visiam. Aš jums tai padarysiu, va, tai bus blogai. Mes kaip ir visi žinom, kad jis yra, turim nusipirkę tazerius, ten, žinai, dujas purškiamasias, gal kažkas ir ginklą, beisbolkę turi. Ir mes sakėm, jeigu kažkaip dar jisai eina pas mus, pavyzdžiui, į laiptinę ir beldžiasi kažkieno tai duris, bando įeiti dabar arba ten grasina šeimai, mes tada jį sulupsim. Bet dabar Gerai. Mes negalim eiti, žinai, ir į lauką ir einam susirasim tą dabar, žinai, girtą ruskį ir sunušausim jį. Bet, negali tu žmogžudystės daryti. Bet mum per langus, jo. Jis prievartauja ukrainietį. Ir mes sakom, kad mes kažką jam darysim. Eik į kitą kiemą. Jeigu jis pas mus ateis, o policijos neįsiu. Iškviesim policiją. Visų supranti, va, čia va šitoje vietoje, žinok, sulūžta, žinai, tas vertybinis balansas. Kas tai yra ta Europa? Žinai, yra toks Robertas Kaganas, jisai sako, žinai, kad amerikonai yra iš Marso, nu, jie yra vieninteliai, kurie už demokratiją pakovojo ne vieną kartą, o Europa yra iš Veneros. Tokia, žinai, patinka jai prabangę suknelės, gražu, patikti, su kažkuo paprekiauti, nuvažiuoti į kokį kurortą, nesvarbu su visokiais ten, žinai, turtingais, iš kur jie gauna pinigų, bet jinai jokių skrupulų moralinių neturi. Jinai neturi jokių tokių... Ta, ką bando apsimesti, kad aš esu gera, ten... Ne. Jinai yra... Nu, fainulka? Jinai yra fainulka, kuri rūpinasi savimi. Ir ten, žinai, jinai sako, nu, man tai labai nepatiktų, kad man atsitiktų taip, kaip tai ukrainietė, bet aš, nu, kažkaip, tai čia ne pagal mūsų vertybės, bet jinai už tai nepastovė. Žiūrėk, va čia yra mūsų toks apsigavimas, žinai, kad mes sakom, žinai, vakarai yra stiprus, kad jeigu pabels į duris, tai mes tikrai duosim į nosį ir bus pizė kazė turgaus bazė tam, kuris pabels, ne? Bet žiūrėk, Europa to nedaro jau 100 metų. Paskutinį kartą Europa dideliam kare atsidūrė pirmam pasauliniam kare, bet tai buvo nedemokratinė. Po to pirmo pasaulinio karo mėsmolės Europa atsiranda su teoriškai demokratiniam lyderiam Prancūzija ir Anglija, bet jau lyderystė perima iš tikrųjų Amerika. Antram pasauliniam kare Europa iš vis nepastovi. Žinai, aš vadinu tai žaidimu jodaisiais. Hitleris daro, ką nori, žaidžia baltaisiais, Stalinas daro, ką nori, jie pasidalina Europą, jie laimė viską Skandinavijoje, jie paima netgi Prancūziją. Europą nieko negali. Ir tada jie išgelbėja Tarybų sąjungą ir Ameriką iš dviejų pusių. Žiūrėk, kas atsitinka su Europą. Čia, žinai, vat yra vat tas, Hegelis sako, yra toksai gudrusis istorijos protas, kuris kažką kažkaip padėlioja. Hitlerio planas buvo, tai visai nebuvo planas kariauti su Anglija ir Prancūzija. Jam tai buvo vakarų pasaulis, kuris turėtų būti jų pusėje ir jie turėtų sunaikinti raudonąjį marą. Jie susikerta su raudonųjų maru, visas pasaulis stoja raudonojo maro pusę, kad įveiktų Hitlerį. Jo. Ir tada įveikia tą Hitlerį. Ir tada raudonai maro atiduoda pusę Europos. Pusę Europos, tai mes turim dvi jau Europos. Ne? O tai Europai Amerika atiduoda likusią pusę, bet jinai dėl to nieko nepadarė. Ir jinai po antro pasaulinio karo gyvena šaltojo karo sąlygomis, kuriame kariauja tik amerikonai, o Europa ta vakarų stato dujotikius ir naftotikius su Rusijais. Prekiauja su jais. Ir kai Trumpas sako tą 2016, tai jau daro... Jie yra, nu... Ta Europa, kurią mes įsivaizduojam, kad jinai yra tokia faina, kad jinai yra tokia dorovingesnė, kad jinai yra kažkokia, jinai yra amorali ir silpna.
labai dar stipresnį žodį galim pasakyti. Taip. Jo, 100 metų. Ir tas nėra 100 metų. Ir dabar vat, nu, šitoj situacijoje mes, aš nežinau, ar galim tikėti. O jeigu amerikonai išeina, tai tada mes neturim to Marso kalavijo. Ir tada aš nežinau, kaip atrodo situacija. Nu. Gerai. O dabar atsiranda vienas piktas berniukas, kurį sako, kad desimame savo batrus į Ukraino žemę, darysim par, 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 nužudysim Rusan, gyvensim laisvai, ten kuršavėlį, čižinėsim visi. Mėgstais makaronų. nu. Sako šitas dėdė, kad toks piktas pasidarė. Kaip į tai žvelgi? Jeigu visi tie žodžiai, kuriuos jis pasakė, pavirstų darbais, tai aš manau, kad būtų įdomu. Aš manau, kad kaip tik tai reikėtų daryti. Jau senai turėjo būti Ukrainoje NATO pajėgos. Taip. Mes bijom ten, žinai, bijom žengti ten į Rusiją, kojai kelti, bet Ukrainoje, kodėl ne? Mhm. Nu, sakau, vat, žinai, mes gyvename pasaulyje, kuriame yra visi pridėję kelnes, žinai, jeigu nebūtų atominio ginklo, įsivaizduok. Taip. Tai apsupi iš visų pusių nukerpi uodegas tiems rusams ir baigtas kriukis, bet kadangi jis yra, nu, tai jie... Elgis atsargiai. Jiems. Negali, matai, NATO gynybinis vienintas. Jis NATO žaidžia jodaisiais, bet žinai. Tai sakai, bet gali Ukrainai būti, padeda. Gali būti taip, kad dabar padeda, bet... blogiausių scenarijų. Putinas prakerta savo galvą mūsų stiklinės duris Europos, ar ne, išdaužė, jas palieka atviras. Tai reiškia, kad visi kiti... kas norėtų, kad Europos nebebūtų tokios kaip Europos ar tvarka joje pasikeistų, tai atsidaro duris ir pradeda pas mus iš pietų lėkti, iš Kinijos ir visi dalintis, plėšyti ir draskyti tą Europą? Blogiausių scenarijų. Nu, aš nežinau, kol kas tas mūsų karas vis tiek yra su ta civilizacija ir blogai yra, žino, kad čia šitoje vietoje mums reikia aiškintis, kas ta Europa yra, dėl to, kad kai jisai... paims Ukrainą, jeigu jisai paims. Mm. O Ukraina viena negali atstovėti, žinai, nes čia yra šalis prieš civilizaciją. Tada jisai perės, jeigu prisimintumėm ultimatumą prieš pat karą, prasidedant ultimatumą, buvo gražinti NATO į 97 metų sienas. Tai reiškia, kad jis nori pasakyti, žiūrėkit, Hebra, Baltijos šalis yra mano teritorijoje ir Lenkija yra mano teritorijoje. Dėl Vokietijos galim pasiginčyti. Bet jūs turite atsitraukti arba mes čia, žinai, pabiškiuką, žinai, kaip elgsis vakarų Europą, kuri iki šiol bijo padaryti bet kokį atsargų žingsnį. Supranti, mūsų yra įsitikinimas, kad vat, pabels ir mes imsim, bet ar yra, kokia yra Europa, sukariauti, sukovoti gali, kai tu turi idėją. Pavyzdžiui, aš noriu apginti savo namus, apginti savo šeimą, ne, aš turiu idėją. Bet kas mums sieja su italais, vokiečiais, prancūzais? Tai sieja Europos Sąjunga ir NATO. Ir NATO turi tą penktą straipsnį, kuris mūsų visus vienyje. Tai, jeigu užpuolė, pavyzdžiui, bet kokią šalį, jeigu italus užpultų, tai vadinasi užpuolė ir Lietuvą tuo pačiu. Teisingai? Ir mes visi kartu ginamės. Tai taip turėtų būti. Taip turėtų būti, bet taip dar niekada nėra nutikę kolektyvinė. Pavyzdžiui, ten buvo kokia nors tautų sąjunga, kuri veikia tuo pačiu principu, tik nebuvo branduolinio ginklo. Ir kai tik tai blogietė sugalvoja patikrinti tą sistemą, paaiškėja, kad jinai neveikia. Ir dabar, vat, nu, tasme... Čia tik vienas toks alijansas yra istorijoje buvęs, ar yra ir daugiau tokių pabirusių. Jo, va čia, žiūrėk, labai įdomu. Kolektyvinės sistemos niekada neveikia. Veikia jėgų balanso principas, kada kažkas nebelenda dėl to, kad jėgų balansas pasikeičia. Tai man supranti... Tai jėgų balansas kol kas Europos pusėje. Europos Rai, Amerikos. Ne. Nebe. Ne, tai Indija, Iranas, Kinija, Rusija. Rusija prieš NATO. Rusija stiprinasi, pereina prie karo ekonomikos, jo. Turi, žinai, visuomenės palaikymą, perėjimą iš vis į tokį ritmą, kad jie dar artimiausius 20 metų bus pasiruošę kariauti, nes karjeras norės daryti generolai visokie, net kaip Putino nebus. O vakarų Europa nori iki pačiol tiki, kad jinai to karo išvengs. Matai, jeigu europiečiai turėdami didesnį potencialą ruoštusi karui, tai viskas būtų gerai. Va čia ir yra, žinai, heraklitiška pusiausvyra. Jeigu žinai, yra 10 bendroj sumoj ir 5-5 yra tarp dviejų varžovų, karas yra neįmanomas, nes nei vienas nepradės dėl to, kad neapsimoka. Nu, jis žino, kad nelaimės. Pas mus balansas sugriuvo. Dabar aš nežinau, koks yra ten 7-3 ar 6-4, bet jis yra priešų pusėje, jie turi motivaciją ir Europa neatsibunda. Mes gyvename visuomenėje, kurie pasakyti, kad žiūrėkai dabar reikia pereiti čia, nu, pradėti gaminti ginklus. Ne, tu tave prieks. Jo, tave išmės. Kodėl, žiūrėk, keli panikų. Nori dabar 4% padaryti. Kaip tu manai, pakankamas dalykas būtų tai, pakelti biudžetą gynybos pramoniai?
Aš nežinau, žinai, čia kariūnų klausimas, bet aš manau, kad geriau yra daryti, pajungti visuomenę, kurti, žinai, visuomenę. Aš manau, kad netgi, žinai, būtų aristokratų, kurie mokėtų dar dešimtinę valstybei. Tikrai taip. Jeigu valstybė sumokėtų kitus 90, neišleistų jos stadionams ir kokiam nors ten pramogoms, o iš tikrųjų rūpintųsi, ne, kaip padaryti, kad mūsų Vilnius būtų nors apginamas arba jį galima evokaciją padaryti ir taip toliau. Dronų sistemas ir visa kita. Nieko nedarimas žymiai labiau demoralizuoja. Žmonės apima depresiją. Nu, tipo, kaip būna, ten, nežinau, pasirašymas bunkeriui, be to, kad, tarkim, ruoši istorinius podcastus, sakykime, žinai, nu, toks, aš žinok, irgi informuoji, kas irgi žinok, darbas. Tyrinėju kelius aplinkui Vilnių, kaip reikėtų man išvežti tris dukras iš Vilniaus miesto, jeigu prasideda čia, kaip išgabenti jie, žinai. Mano pirmas tikslas, nes aš buvau šiek tiek kare Ukrainoje, nu, aišku, nebuvau fronte, bet buvau ten, kur buvo Rusai. Žinok, ne, ten moterims, vaikams geriau neatsidurti tam karo sraute, kuris tiesiog ateina. Nu, ten, žinok, yra baisus dalykas. Aš net nedėjau į savo podcastus nieko ten tų istorijų, bet žmonių prigimtis nesikeičia, žinok. Tie lietuvių nėra žmonės, tie, kurie ateina. Ten nemanau, nu, kad... Jie yra, jo, dar reikia žinot, kad jie yra kitokie. Jie, tai va, tausi sukiša ten, žinai, į burną. Tai, ką aš norėjau pasakyti dabar, žmonės, kurie mėgsta ten internete pareikšti savo nuomonę, nes... sako, kad tai yra žodžio laisvė. Nuo kada žodžio laisvė atviras melas patapo, aš nežinau, bet dabar yra toksai, kad nieko čia nebūtų, nieko neateitų ir mane tas labai skaudina, nes man atrodo vienintelis tikslas jiems eiti čia yra ideologinis, tai nėra jokio pragmatiško tikslo, nei žemės, nei uostų, nei nieko. Tai pragmatiškas yra. Pragmatiškas sujungti Lietuvos teritoriją, sujungti su Kaliningradu. Sujungti šitą teritoriją. Bet ideologiniu atžvilgiu mus išnaikintų žiauriausiais būdais ir aš manau, kad žiauriau negu Ukrainoje. Gali būti, gali būti. Manau, kad gali būti. Baisus genocidas. Taip, bet žiūrėk, vat, jeigu mes įsivaizduojam supranti, kad Rusija yra nepajėgi skelbti karo NATO. Nu taip, nu sakykim, kad jinai turėtų irgi turėti kažkokį baimingumą, bet jinai gali sužaisti partiją taip, kad tarsi čia tipo kažkoks ne mūsų karas, kažkoks hybridinis karas ir jie, pavyzdžiui, kariauja tik tai su viena šalimi. Ir kažkodėl man atrodo, kad mes esam numeris vienas pasirinkimas dėl to, kad mes esam ta Kaliningrado va, ta linija, ne, kurią reikia sujungti. Po to ten su Latvijais ir Estijais. Tai klausimas yra čia. Ką daro tuo metu, kai, pavyzdžiui, va, toks dalykas prasideda Latvijai, Estai, Suomiai ir Lenkai, pavyzdžiui, ne? Ką daro, žinai, nu, mūsų valstybė turėtų turėti ten, žinai, sutartis automatiškai, nu tai... Jo, tai yra tas penktasis straipsnis, tai vadinamas, tai žinai, aš, pavyzdžiui, dabar buvau... Greitojo reagavimo pajėgos pirmiausia yra... Tai Hodžas atvažiavo, sako, jūs turėtis laikyti 14 dienų, 14 dienų, tai vadinasi, žinai, mes turim savo išsikelti realų tikslą, mes negalim laimėti karo prieš Rusiją, žinai, mes negalim pergalingai laimėti šito karo, tos, nu, tai yra nerealu, tai neįmanoma, ne, bet, pavyzdžiui, mes galėtumėm turėti, žiūrėk, vakarai pasako, jūs turite atsilaikyti 14 dienų, mes išsikeliam tikslą, kad jeigu karas būtų, o supranti, tokiu atveju, kai jeigu mes būtumėm pasiruošę laikytis 14 dienų, tai gal net ir nebūtų to karo, dėl to, kad jie gal ir neitų, bet mes turėtumėm turėti tokį tikslą, kad prie jo eitumėm. Ir va čia yra vakarų, kaip čia pasakyti, veidmainystė, kurios aš nesuprantu, kaip Hebra nepastebi. Tasme, norėdamas laimėti karą, tu turi pripažinti, kad tu jame kariauji ir kad tu turi tikslą ir tu turi pasirinkti strategiją, kaip tu tai padarysi. Pasiruošimas. O vakarai nori laimėti šitą karą, ne jokių būdų neįsiveldami į karą, bet čia yra, supranti, klaida. Nu, ar yra tai buvę kada tai, nors? Tai neįmanoma yra padaryti. Tai neįmanoma yra padaryti. Ir, žinai, mes galim sakyti, kad mes nenorime to karo, mes gyvename kitokiame pasaulyje, mes išaugom marškinėlius karo ten ir visa kita. Bet visa istorija yra iš trijų tokių priešybių. Yra laikas po ir prieš. Man atrodo, kad tai, kas prasidėjo Ukrainoje, yra vat, laikas atmatuojantis naują kažką, po to karo kažkaip taip nebebus taip, kaip buvo. Nebegali grįžti atgal niekas. Ane? Tada yra mes ir jie. Ir mes visą laiką matom šitą pasaulį per savo prizmę. Mes įsivaizduojam, kad yra tik tai taip. Žinai, burbuluose, tarpusavio diskusijose, matėme, žinai, bet yra ir jie. Ir žinai, toje piramidėje, kurioje, žinai, hegemonas yra 20 metų Amerika po šaltojo karo, beveik 30. Ane? Amerikai gal ir neblogai, gal liberaliajam vakarų civilizacijos pasauliu ir neblogai, ta laisva prekyba, tas toksai
komfortiškas gerovės gyvenimas, kuriame ten mes gyvename, ne keliaujam po visą pasaulį. Bet yra didelė pasaulio dalis, kuri galvoja, kad čia kažkaip yra istorinė neteisybė, kurią reikės atitaisyti. Ir, pavyzdžiui, mums sunku labai įsivaizduoti, bet dideliai pasaulio dalyje, tarkim, tarp islamo, tarp indų, kokių nors tarp kinų, yra įsitikinimas, kad iš Rusijos kažkas kažką atėmė, kad kažkas kažką jai, žinai, padarė, kad ją nuskriaudė ir jinai visiškai teisingai kariauja teisingą karą, kuriame ją reikia palaikyti, nes jiems irgi kažkas kažką padarė ir mes ten vakarai dar esam prisiėmę kalčių ten ir visa kita. Tai visi jie, supranti, sąjunga tarp Kinijos, Irano ir Rusijos, tai čia tokia nesąmonė, tausime, jie nėra nei draugai, nei turintis kažkokių bendrų civilizacinių sąsajų, jie tiesiog jungiasi prieš kažką. Prieš vieną priešą, mes jiems esame priešai. Mes esame jiems priešai. O kaip tu vertini dabar teroristinį tą išpuolį, kas įvyko? Kaip tu galvoji, dėl ko iš viso čia viskas buvo? Ai, aš žinok, apie politiką gal tiek to. Nu, čia politinis variantas buvo kažkoks? Aš tikiu, kad žinai, jie tenais buvo kažkokie tokie paprasti žmogeliai, kurie galėjo už 5000 pašaudyti, žinai, bet kai sako, kad jiem pervedė pinigus, žinai, į MIR kortelę, kuri galioja tik tai Rusijai, nu tai labai paprasta pažiūrėti, o kas pervedė? Kas pervedė jiems pinigų, žinai? Nu, aš neįsivaizduoju, žinok, ten. Bet mobilizacija. Žinai, kartais mes galvojame. Vieną kartą yra daręs, jis jau taip su daugiabučiu, su koncertu. Kitu. Ne, tai ten jis taip atėjo į valdžią. No. Bet šį kartą aš gal kažkaip galvoju, kad nu, gal yra tikimybė, kad viskas įvyko, va taip jiems nežinant. Nu, gal gali būti taip. 30-40 minučių pleškino automatais Maskvos centre ir policija neatvažiavo. Bet kaip jie po to, žinai, tipo, daro tos linčio teismus, ane, ar kaip jie kaifuoja, tai yra nu, aiškus pavyzdys visiems tiems, kurie sako, taigi jie irgi yra žmonės, tai jie irgi yra, žinai, Putino Rusija yra ne Putino sukurta Rusija, jinai yra tokia, tausime, ir jeigu jie pradės karą su mumis, jie su mumis taip elgsis, tausime, jiems pasakyti, kad va, čia dabar yra kažkokie žmonės, kuriems galima pjaustyti ausis, yra viens, du ir jie pradeda pjaustyti. Daug sadizmo. Ten, žinai, su ukrainietėm, kai kalbėjau, žinai, aš sakau, kaip jūs susilaukėt iš vis tokio momento, kad Rusas yra jūsų kieme. Čia yra dar viena tarp jūsų labai svarbi tema, apie kurią niekas nekalba, žinai, viskas yra labai čia pas mus gerai ir viskas kontroliuojama, bet apie evakuaciją, apie, žinai, ką daryti piliečiams, kuriems slėptis, kokie yra atsitraukimo keliai, kaip jie galėtų būti naudingi ten ir visa kita, mums reikėtų tarpusavį kalbėtis, nes Ukraina to nedarė, iki paskutinės akimirkos neigė šitą ir, pavyzdžiui, Kievo prygose tie žmonės atsidūrė tiesiog karo zonoje, rusai užeina į kiemą, aš ten, žinai, kelias tokias pakalbinų moteriškės, kurios ten buvo, visos istorijos tokios pačios, rusas pabeldžia duris, jie tada įeina su automatais, išsiveda vyrus, kurie yra daugiau negu 14 metų, jos sušaudo kieme. Moteris užsidaro papildomam kambarį arba, jeigu yra rusys, amžius priklauso nuo to, koks yra jų pasirinkimas. Asme, jeigu yra daug pasirinkimo, tai jie vyresnių neliečia, jeigu nėra pasirinkimo, tai viską liečia tada. Jas prisirakina ir sako, žiūrėkit, mes dabar darysim, mes darysim viską civilizuotai. Mesgi ne žvėris esam. Mūsų čia yra apie 60 ir mes eisim pasikeisdami po 3 per dieną. Nu, tipo, mes nebūsim tokie, kaip čia sako, žvėris ir viską darysim kultūringai. Tu tik tai, žinai, būk. Išrikiuoja kokias, nors, žinai, 10, kuri nors pasimuisto, nušauna visokį vaizdą. Nu, supranti. Tai visa tai gali atsitikti ir pas mus, ir pasakymas, kad ne, čia viskas yra gerai, žinok, nereikia panikos, nereikia ten nieko. Jis nėra, aš nesakau, kad reikia panikos, reikia ABC variantų, žinai, ką daryti, jeigu, žinai, pradeda greusti, žinai, artilerija iš Baltarusijos sienų, ką reikia daryti, ką veikiam, kaip gelbėjom savo moteris. Visuomenės dalis kolaborantų didelė yra, kurie pirmieji pultų čia ir nu, žinok, darytų aš, lygiai tą patį. O ką jūs galvojat? Aš žinok, jaučiu, supranti, ore, aš gyvenu Vilniaus rajone ir ten gyvena tų, pirmas dalykas yra tų teišių, kurie neapsisprendė. Jie, žinok, naujus metus švenčia su Putino kreipimus į tautą. Jiems pas juos ten 11 valandą ar ten kada ateina nauji metai. Jiems jie taip daro, ne? Ir dar yra tų rusų atsikrausčius tokių, inkognito tokių. Ir jie, žinai, iki to, dar prieš metus jie sveikindavosi tokių per sukastus dantis, žinai, su tai pasisveikina. Jie dabar nebesveikina, jie vaikšto iškeltom galvom, supranti, ir laukia, nu, toks jausmas, žinai, kad laukia, kai naša ateis,
Tai jie, žinok, ne tik langus daužys, jie čia, jie čia pridė. O mes esam tolerantiški, mes esam, žinai, pukuoti ir geri, žinai. Tai va čia yra tokia, žinai, savižudiška ta Europa, žinai, kuri nesiruošia gintis, bet iš vidaus mumis gali susprūkti. Žinai, man atrodo, kad per 50 metų tos Europos gali nelikti be jokio karo, žinai, kai 50% vaikų gimstančių yra Mohamedai, žinai. Nu, tai tiesiog viskas keičiasi. Mhm. Tai va, vakarų civilizacijai, žinok, turi daugiau skilių negu atramų. Nu, aš klausiau tavo podcastą, ne tik tavo, užmiršau dabar profesoriaus pavardę, apie demokratiją. O, profesorius labai geras, Jokubaitis. Jokubaitis, va, taip. Mes dabar kalbėsim apie darbą su profesoriumi kitą kartą. Mhm. Apie kokį darbą? In general? Žinai, darbas yra naujas kažkoks, žinai, kultas, o iš esmės yra filosofinis posūkis yra toksai. Apie žmogų, kas jisai yra, pasako ne tai, ką jis dirba, o tai, ką jis veikia laisvalaikiu. Mhm. Tasme, kad pagal Aristotelį, pavyzdžiui, žmogus, kuris dirba darbą vardant bet kokios naudos, ten pinigų arba dėl to, kad jiem liepia padaryti ten ar visą kitą, tasme, jis yra vergas. Taip. Kiek mes turim šitame šilakinėme savo pasaulyje savo laiko pasako apie mus. Mm. Jei pardavinėjai savo laisvalaikį, jeigu savo laisvalaikį irgi parduodi, tai nėra to laisvalaikio. Tasme, jis irgi nusibraukia į tą vergišką kategoriją. Žinai. Čia, žinai, vat yra Europos istorija nuo Europos, žiūrėk, vat, civilizaciniam šuolyje... Būtų aristokratais ir tada... 500 metų mūsų yra taip, Europai. Taip. 500 metų, kai jinai išsivaduoja iš islamo gniauštų, apiplaukia Afriką, Vasko de Gama, tada atrandamas yra naujas pasaulis, puškos, žinai, ginklai, technologijos, su kuriais mes užkariaujam, žinai, pusę pasaulio ir jį išnaudojam jėga. Mhm. Tai yra 500 metų tokiai Europai. Bet tai 16 amžiui, kai jinai iškyla, atsitinka toks dalykas, kad jinai praranda pamatą, ant kurio stovėjo, rūpinimasi sielą ir krikščionišką vat šitą savo... Fundamentą. Jo, jie susiginčia, prasideda reformacija, mm-hmm. reformacija sako, žiūrėkit, visi tie vienuoliai yra dikaduoniai, juos reikia išvaikyti ir priversti, kas ten, žinai, grūdus, mm-hmm. nežinau, ką su jais daryti, atsiranda darbo etika ten ir visa kita, tada atsiranda mokslas, atsiranda apšvieta ir Europa praranda savo pagrindą, ant kurio jinai stovėjo. Ir jinai, žinai, bando ten, žinai, kariauti, bando jėgą įrodinėti, bando krauti kapitalą, tada prasideda pramoninė revoliucija, mokslo revoliucija. Ir viskas šitas, va, tas va, techninis toksai daiktas, supranti, sproksta pirmam pasauliniam kare, kai įvyksta smurto jėgos protrūkis ir paaiškėja, kad tame pasaulyje, kuriame mes gyvename, nebeliko nieko, kaip tik tai galios pranašumas. Tai Putinas nori jį sugražinti, jis vėl nori pasakyti, žiūrėk, man nesvarbu, ką jūs čia galvojate, aš tiesiog turiu dabar daugiau galios ir noriu tą padaryti. Tai va, tasme, va tame 16 amžiuje, kai Europa atsiranda, ką norėjau pasakyti, pradingsta labai svarbus dalykas. Šventas sekmadienis. Mhm. Negalim dirbti jokiais būdais. Iš vis, jokiais būdais. Yra laikas savo, yra laikas draugam, yra laikas knygom, yra laikas tobulėjimu. Laisvalkis tai nereiškia gulėti limbo ir žiūrėti Netflix'o serialą, žinai, nu, tiesiog non-stop. Kas irgi blogai, tai nėra blogai. Tai, sekmadienis. Bet tai, žmonės, kurie tai daro, juos tas... Laisvalaikio praleidimo būdas yra apibūdina. Jeigu tu gyveni taip, kad tu, žinai, turi visą savaitgalį atsigavinėti spa, žinai, kad, žinai, atgautum jėgas, kad galėtum vėl pirmadienį būti darbingas, tai tavo tas laisvalaikis yra darbo tiesinys. Tos metu, tu esi, žinai, tu esi produktyvi, nu, tu esi produktyvumo mašina, kuri turi savim pasirūpinti, patepti, pasiremontuoti. Tos metu, tavo laisvalaikis tampa darbo pratesimu. O dabar mes, žinai, mano substekė, aš neturiu tiek followerių, kiek jūs, bet, žinai, aš padariu tokį eksperimentą. Bet aš dirbi daugiau už mus. Eik, turi tai. Suskaičiavai? Aš nežinau, kaip skaičiuojasi YouTube, žinai, bet aš turiu, žinok, 1200 dabar paid followerių, ten kokie 7000 nepaid, ir man jie davė, žinok, bestseller šitą badge, žinai, kad tu esi bestseller creator, nes ne visi turi, ta 1000 jau yra, žinai, prašau. Gerai. Bet mes su tais followeriai, žinok, aš parašiau, sakau, žiūrėkit, aš turiu kaime tokią sodybą, ir nieko jums nežadu, tiesiog pabuvimo kartu, bendrystę, diskusijas, ežeriuką, žuvienės, žinai, atvažiuojam ir darbą.
dvi stovyklos buvo, va šitą savaitgalį mes griovėm mano seną trobą, griovėm septyni žmonės. Darbas išlaisvina. Ar... Neparašiau, bet tas užrašas tvirojo ore, bet iš tikrųjų jame yra tiesos. Žmonės nesirūpino, nes ką? We need you. We need you. We need you. Jūs labai gerai, plema, turi tą pavadinimą. Kokį vėl tai patys? Žinok, Romano tas blizonas, kurį jis pirko iš jūsų, aha. Mane privertė pagalvoti, kad gal mums irgi reikia blizoną, bet aš šūkio nesugalvoju niekaip. Reikia. Tai o kam tu šūks tiesiog? Nu kažkokį vis tiek. Aš klausau Roberto Petrausko, viskas. Gyvenu geriau negu jūs įsivaizduojat. Taip. Čia mūsų merčia. Čia mūsų laisvalaikis. Jo. Jokingai. Tai va, Jokubaitis, žinok, yra kietas, bičia, žinai. Labai, labai ir, kietas. Ir mes su juo, aš labai steng noriu išnaudoti dėl to, kad jis yra ne tik kietas, bet dar vienas iš tų, kurie sako tiesą. Mm-hmm. Aš nežinau, kodėl jūs šiandien nesikeikėt, žinai, bet man atrodo, kad kai jūs keikitės, jūs esate sąžiūrėjus. Čia tavo darbas, šitoj keidai keiktis. Ai, biški. Ai, šičia jis didžiausias keikūnas sėdė. Biški pasikeikėm, bet nu ką čia dabar prie Roberto Petrausko. Bet tai yra tiesiog, nu, geriau būti sąžiningu, žinai, negu kad politikai kalba, žinai, taisyklinga lietuvių kalba, o po to pakiša mikrofoną ir sako. Mes turėjom VLKK gerą išstojimą. Kokį? Ne... Ruskį vajienai karablį. Pašol nahui. Atsimena tas gražus valstybinės ja. Lietuvių kalbos komisijos pirmininkas, kur per visą žinias išvertė lietuvių kalbą. Išvertė lietuvių išvedė. Kalbą. Išvertė. Nu, buvo eik nahui. Ir kad tai galima, sakyti, man buvo pats gražiausias dalykas. Jo, kad įteisino, kad kažkaip tai, kad būtent tą rusicizmą gali naudoti. Man kad tas apie karo laivo pasiuntimas nahui yra normalu ir tu gali naudoti ir tai nebus kaip Tipo, jo, tai yra kaip O Katleris kaip rusiškai daugiau keikiasi, ne? Tai visi mes pasikeikiam, kaip išmokė mūsų okupantai. Vis tiek ta civilizacija vis tiek turi savo tokį, žinai, tą pėtsaką įspaudą. Nu, tai labai stipriai. Labai stipriai. Bet žinok, pas visus. Aš kalbėjau dabar, pavyzdžiui, su Juodkalnyje, Latvijoje, Estė, Lenkais, kiks mažodžiai panašus. Nes mes kalbėjom su Slovėnu, pavyzdžiui, bičiu, nemažai kaip bendravom ten per kelias dienas. Ir kalbėjomės kažką apie kiks mažodžius, pažvengiam, kad abudu suprantam, kai viens kažką kalbam telefonu ir jeigu yra kiks mažodžiai. Sakau, pas mus nėra lietuviškų, sakau, kiks mažodžių, tokių, kad, nu, sakykim, labai jau griežtai kažką norėtum pasakyti. Ir jis sako, jo, mano kalboje irgi ir pagrindiniai visi yra tokie rusiški. Nu, vat jie supranti, kažkaip supranti, įdeda tos balsius, kai tu sakai ten, na, ten, ten gali tęsti. Yeah. Supranti, tu, ką tu ten su tais, žinai, per kūnai, žinai, tie kokį vatėm. Turėstiniais, kairiniais. Aš tavęs, žaltis, kuris, nu, kur supranti, tas priebalsis užgesina tavo energiją, kurią tu nori, žinai, įdėti tas išdainuoti. Jo, o nėra. Jo. Aš dar norėjau šiaip pasikalbėti apie visuomenę, pašnekėjom. Kaip tu galvoji, ar yra būdų mūsų tą visuomenės dalį Ne tai, kad purtit, nu ten nenupurtysi. Nes man labai patiko šiandieną Valdo Saldžiūno mintis, kad kažkas paklausė, ar Rusija dar turi vilties ir jis sakė, kad ne, tai yra, nu, ta prasme, viskas. Palaidokim, pamirškim, užsidėkim tvorą ir vilties ten... Vilties kokios, grįžti į visuomenę? Nu, kad jie ten... Rusija gali pasikeisti tik tai tada, kai bus nugalėta. Tapsi, jį turi numirti, kad galėtų atgimti taip. Kitokia. Tokia... Sakė 2091-aisiais gal, nes kai buvo 1991-aisiais, tai gal artimiausiu metu 2091-aisiais metais. Nes taip, šansų jai nelabai yra, kaip tu galvoji. Civilizacija 500 metų, nuo ko čia skaičiuosim, nežinau, mes esam tarp kiko prisidėję prie Rusijos iškilimo. Nes kai 15 amžiai Moskovija kilo aukštin, tai mūsų Kazimieras Jogailaitis buvo nukreipęs visą dėmesį į vakarus. Jiems, žinai, jisai žaidė aukščiausiai lygoj, žinai, su Habsburgais, ten, žinai, tai apžendinėjo su vokiečių kunigaiščiai savo dukras, ten kariavo, žinai, karose, žinai, Romos imperijos šventosios ir prasileido viską, ką padarė Rusai šitoje pusėje. Šiaip vakarų Europą prasileido. Bet jeigu skaičiuosim nuo Petro, nu, sakykim, kad Rusija iškyla 1700 metais, 500 metų skaičiuom, tai apie 1200 turėtų būti... Kolapsas. Tikrai. Ir aš manau, kad, pavyzdžiui, jinai netgi, jeigu laimės šitą karą, jeigu netgi laimės kažką, žinai, daugiau negu Ukrainoje, jinai norės, aišku, tą padaryti, aš manau, kad tas jos spurtas nebus ilgalaikis. Neišsilaikys tiek, kiek išsilaikė vakarų tvarka. Nu, nuo antro pasaulinio karo mes gyvenam jau 70 metų.
vakarietiškai, amerikietiškai tvarkoje, Pax Americana. Mhm. Aš manau, kad Rusija tai neturi... Neturi tiek, nu, savyje raumenų. Mm, bet ir Amerikos civilizacija tokiu panašiu metu birės, ar ne? Amerika, aš manau, kad išsikvėpė, žinai, praranda, žinai, kiekviena tauta, žinai, kaip Jokubaitis jokauja, ką galvoja, kad, žinai, italai apie romėnus, žinai, mm-hmm. vat kažkada buvo, žinai, tokie, žinai, iš kurių, vat pasi... Ką jie galvoja, pas jos vidutinis gyvenimo pas mamą amžius 3-5 metų, manau, kad jie iš jūsų nieko negalvoja. Nu tai. Valgo mamos makaroniukus nu, 3-5, paskui... Bet kažkada buvo romėnai graikų palikonė. Nu tai. Aš iš vis labai, vat, nu, baikščiodamas po istoriją, pasilgstu tokių, žinai, Trojos karas, kur važiuoja mm-hmm. didvyrė, ne, nu žiūrėk, vat, pavyzdžiui. Paris turi tris deivės, visos nori gauti iš jo obulį, ne, ir prieš jį stovi. Hera. Hera yra galia ir įtaka. Ir pinigai. Sako, duok man tą obulį. Hera. Aš tau Hera. Tada kita yra Atenė. Atenė yra išmintis ir jėga karinė. Mm. Jis yra karo deivė ir išminties deivė. Ir visų... Tai šilakiniais pasirinkimais tai yra pasirinkimas tarp pinigų ir proto. Šilakinis anekdotas, ar kiko toks yra, kai išminčių sako, ką renkiesi, pinigus ar proto? Neatsimenu, ką pasirinkau, ne? Ne, jis sako, nu, aš filosofas, aš tikrai, tikrai renkuosi, man lengva, aš renkuosi išminti. Pasiema tą išminti ir tas sako, nu ir ką? Pala, pala, galvoja, galvoja. Blema, reikėjo babkės imti. Debil. Žinai, jau, žinai, kai tiek sai. Čia šiolaikinis, bet Paris turi Hera, tai valdžiai mm-hmm. pinigus, tada Atėnė. Turi Atėnę į protą ir tą karinę galę, ir jis pasirenka grožį. Jis neima pinigų, jis neima valdžios, jis neima jėgos ir neima protą, jis pasiima grožį. Taip. Mes gyvename grožis pasaulyje, kuriame beveik niekas nesirinka grožį, kuriame nebėra draugystės, žinai, va to, arba žiedų valdovo, pavyzdžiui, man atrodo, žinai, nuostabi istorija yra apie tai, kad tengi tas Gendalfas, kai nuvažiuoja pas Sarumaną, Sarumanas sako, žiūrėk, elfų pasaulį pakeis žmonių pasaulis. Mums dabar reikia padaryti štai ką. Mes susivienijame ir prieš mūsų tada, jeigu mes susivienijame, prieš mūsų nieks nieko negalės padaryti, o žmonės yra niekingos būtybės, kurias galima manipuliuoti, tai. Lengvai jiems ten, žinai, valdyti, ten, žinai, visko pasinaudoti ir jos stumdyti, kaip, žinai, laivinius kareivius. Jo. Gendalfas, aišku, nepasiduoda ir jie sugalvoja tą kelią, žinai, ir sugalvoja, kad reikia čia, kad tie hobitai turi nešti žiedą, bet kažkas sako, palaukit, bet kodėl hobitai turi nešti tą žiedą? Žiūrėkit, mes galėtumėm, pavyzdžiui, tą žiedą atiduoti kokiam nors elfams, kurie yra žiauri kieti. Arba, pavyzdžiui, tam pačiam Gendalfui, tai jis, žinai, bus, nu jis pasidarys stipresnis už Mordorą, žinai. Ir sako, vat... Todėl ir žmonėm negalima, dėl to, kad jie yra silpni, jie, nu, jie tikrai nenuneš, jo, bet dideliem irgi negalima, dėl to, kad žiedas šitoje vietoje yra galios metafora. Taip. Tu esi geras, tu esi garbingas, nu, ir visoks koks, bet kai tavo rankose atsiduria tas žiedas, jis nugali. Mm. Ir vėliau ar anksčiau tu išnaudoji tą savo galę ir jinai sukuria tavo tą. Mes esam hobitai trys, Lietuva, Latvija ir Estija. Nu, kurie neša žiedelį. Dėl to, todėl mes neturėtumėm prisimti tokio, kai sako, ką ten ta lietuvėlė, ten bando ten pasakyti, sėdėk po būdą, žinai, ir tipo nelok, nes mažas esi. Tai. Ne, mes ne. Turim kiekvienas žmogus, kiekvienas mažas tas vat lietuvėlė, žinai, tipo, jinai gali sužaisti didelę rolę. Robertai, tu pasakoji, kad dabar kas, kaip čia, saulėlydžiai kieno yra, ar ne, tarkim, amerikiečių, ten Europos, sakykim, kieno saulėtikis yra, kas dabar jėgų žydėjime? Mes, buvo čia kažką knyga, ar ne, mes kalbėjomės, kad Lenkai supervalstybė gali tapti, tarkim, Turkai. Ar tu numatai, arba kažkino istorija byloja, kad kažkas tampa supervalstybinis. Žiūrėj, Dubajus, Saudo Arabija statosi dabar ten didžiausi, geriausi centriniai, čia tampa vėl žaidėjai pasaulį. Tas procesas visą laiką kintantis. Dabar numeris vienas pretendentė į sostą yra, aišku, Kinija. Mhm. Pax, kaip čia pavadinti? China. Jo, jinai yra varžovė ir Ir realiai labai sunku tikėtis, kad išeis kažkaip tai taikiai dėl to, kad nu, amerikonai nenorės atiduoti. Bet dėl to jiems frontas Ukrainoje yra tik tai vienas. Mm-hmm. Palestina, Izraelis ten yra vakarų civilizacijos rakštis arabų pasaulyje, kuris tikrai irgi žais. Ir arabų pasaulyje va šita vieta irgi, man atrodo, yra labai kertinė dėl to, kad jinai gali atimti iš Europos pagrindinį pranašumą. Tai yra
prekyba su visu pasauliu, kuri lengvai mumis pasiekia. Ne? Ir mes iš to klesti, mes tą prekybą paverčiam pinigais, pinigus paverčiam technologijom, technologijas paverčiam gale kažkokia. Ne? Tasme, tai Europos iškelimas prasideda nuo tų sąsaurių, per kurios plaukia šitie laivai atsikovojimo, atėmimo jų iš musulmonų pasaulio. Iki tol musulmonai 500 metų karaliauja pasaulyje. Mhm. Tai dabar arabai, jeigu pasiema šitą, Europos galia sumenksta iki labai didelių mažumų, kurios mums neįsivaizduojamas, ir tada automatiškai kyla tenais. Indija yra iš tikrųjų potencialiausiai iš visų, nes jinai aplenks Kiniją. Aplenks? O aplenks Kinija savo ekonominę galę, savo demografiją. Kinai turi taip pat demografinę problemą. Mhm. Jie, žinai, su ta vieno vaiko politika prisidirbo tiek, kad mamos darydavo abortus, nes tas jau, kadangi turi būti vienas, tai turi būti berniukas. Ir dabar tie, žinai, tos kartos berniukai, jie neturi su ko eiti pasimatymą. Tuosime, mhm. nu, aš nežinau, kiek tu turi pinigų turėti, kad tu iš vis gautum, nu, kažką į poras, žinai. Tai jie tiesiog miršta, žinai. Europos Sąjunga irgi miršta, žinai, mažėja. Tai Indai turi tokį pranašumą. Bet, žinai, tokį baumoną klausiau, kad greičiausiai dabar nebus hegemono, nes tokios galius, kad, pažiūrėjau, amerikonus nugalėti nėra, irgi, žinai, juos galima išstumti. Kalbama apie visokią, žinai, pažiūrėjau, pentagramą, žinai, kai yra penkios, tai vadinasi, tu turi net su trimis susitarti, kad turėtum lemiamą balsą penkėti, o su trimis jau susitarti, tai reiškia jau daryti visokius kompromisus ir visą mhm. kitą. Ir tie penki gali būti bet kas, žinai, Amerika, Europa, Kinija, Indija ir Rusija. Bet, žinai, vat kai jis tai pasako, žinai, man jau iškart pradeda nebepatikti, nes jeigu Rusija, tai jinai turbūt yra ta Rusija, kuri susigražina savo postsovietinę erdvę, o mes tada kur, mhm. o mes tada kur, žinai, kurioj vietoj. Nesusigražins. Nes? Aš noriu tikėti. Nes noriu tikėti. Aš noriu tikėti tuom, žiūrėk, nes... Nes geriau gyvent. Nežinai, Robertai, aš manifestuoju. Ką aš manifestuosim? Jo. Ne, nu žiūrėk, nesusigražins dėl to, kad, kaip aš kalbėjau prieš tai, man tai patrodo, aš suprantu, kad tu esi stipriau įsigilinęs į istoriją, bet aš kažkodėl tai jaučiu, kad esu truputį pasigilinęs į karinę techniką, pažiūrėjau, patinka su draugais aptarnėti su tokiu operatorium Petru, kartais pasirašinėjom, kas nutinka dabar Ukrainai. Rusų kariniai technikai apskritai, ar ne, su visokiais avakuvo šitais, pavyzdžiui, radariniais lėktuvais, kiek pas juos yra lygia, kad, tarkim, negali didesnių misijų apskritai gyvendinti dabar be tos savo karinės technikos, kurie turi, ir kad ją atsistatyti turi užtrukti minimum 10 metų. Klausimas, kas per tos 10 metų gali vykti, gal Kinija tiesiog norės plėsti savo žemės ribas ir pasimti Rusijos nereikalingą dalį iki Sibiro. Kur... Bet, Kinijos taigi doktrinai yra, kad jie neina į kitą žemės. Ir jie kažkaip taip sąžiningai laikosi pakankamai. Čia labai įdomus yra dalykas, tas, per visą, va tam 15 amžiai, kai Europa kilo, ne, Kinija buvo praktiškai lygiai vertiška Europai ir jinai galėjo irgi būti, ne, pasaulio hegemonė, bet imperatorius pasakė, sudegint visus laivus, neplaukti jokius ten, žinai, transatlantinius mhm. ir tarpokijaninius misijas. Mes esame self-sustaining imperija, kuriai nereikia jokių užjūrio kolonijų, nereikia papildomų teritorijų, mes turim tiek daug. Jinai nuėjo tuo keliu. Dabartinė Kinija, jinai eina į tą vakariečių keliu. Jinai kala babkes ir man, žinai, kai aš klausiu, kokia yra vakarų Europos ir vakarų civilizacijos idėja ir man atrodo, kad mes neturim jos, mhm. aš klausiu, o kokia yra Kinijos idėja ir man atrodo, kad jie irgi neturi ir todėl netoli nueis. O kas jie... turi? Ką? Turi islamas, turi rusai savo mitologiją, žinai. Protingi žmonės kas, jeigu... Kaip taip grubiai, žinai. Matai, matai. Tokie, kur einam išpysim ir iškariausim visus, žinai. Jo, išpjausim. Blet, ne, rolai. Kalbimo mašinų, blet. Rolai. Žinai, du. Rolai. Pasižiūrėk, čia tušti namai, mes jos išsprogdinom, buvo tas video, ne, kur čia plauk. Pasižiūrėk, kiek mes čia, kur bičas rašinėjo žmonai savo į kaimą. Iš Adyvkos. Jo, blet, pažiūrėk, mes čia, blet, viską išsprogdinom, čia, blet, ma kiekvieno apgailėtina, aišku, ta civilizacija, bet
jinai turi savo mitologiją. Mitologija supaprastina viską kitokio lygio, kad kiekvienas durnis, kuris plešia, jisai žino, kad čia jis daro kažkokį didesnį darbą negu plešia, arba taip jis įsivaizduoja, ne? Ir tai nėra nei gerai, nu, tai blogai turbūt yra, bet ką mes darom vakarų civilizacijos, sakom, nu, čia nesąmonė, iš vis istoriniai tie mitai visokie ten, žinai, ir Biblija yra mitas, žinai, tasme, ir visa kitas, tasme. Mes jų atsisakom, bet tai nepadaro mūsų stipresniais. Nes tas, kuris turi mitą, tu įsivaizduok dvi kariuomenės, kurios įsirikioja mūšio laukia ir viena tiki, kad kovoja dėl kažko daugiau, O kita sako, ne, o kita sudaro samdiniai, kuriems sumokės pinigus už tai. Bet kuri... ar dabar nėra rusai toj vietoj, kur jie šiaip nelabai žino, dėl ko kariauja Ukraina? Žino, Ukraina yra jų teritorija. Ukraina, jiems yra viskas sudėliota, ten, žinai, aš dabar dėsiu kaip tik į YouTube, nu, tokį, bet jiems yra labai viskas aišku, nu, tasme, tam rusams. Ukrainiečiam, žinai, ukrainiečiam irgi nėra taip aišku, jie turi savo pasakojimą. Kas yra, žinai, mes dabar sakom, smurtas blogai ten ir visa kita, bet jeigu mes neturėtumėm Vytauto, neturėtumėm Žalgirio, neturėtumėm LDK istorijos, tai kur, ant ko būtų pasakyta mūsų valstybė, ne? Ant istorijos, ant literatūros, ant kalbos. Kibinu. O jie turi, mes, žinai, va čia yra koks pasiklydimas. Jie turi mūsų manimų nesamoningą, blogą, amoralę, ten kažkokią tą mitologiją. Bet jie turi ir jie seka. O mes neturim jokios, nes ją turėti yra kažkoks atsilikiliškas dalykas. Tai nepadaro mūsų stipresniai, žinai. Čia, pažiūrėkit, YouTube yra toksai fantastiškas momentas, kai Tolkienas ginčiasi su C.G. Lewis'u, Lewis'as tas, kur parašė Narnijos kronikas. Ir ginčas yra apie mitus. Ir Lewis'as sako, tai mitai yra, nu... sugalvoti tasme, jos kažkas sugalvojo, tasme, iš tikrųjų taip niekada nebuvo, ir todėl tai yra, nu, toks fiction, žinai. O Tolkienas jiems sako, ne, mitai yra nesugalvota, o tai yra pamatinės išminties gijos sudėtos į dalykus, kurie tampa visiškai aiškus ir atraminiai dalykai, kurie padeda susigaudyti šitame pasaulyje. Ir jie ten ginčiasi, ir diskusija baigėsi tuo, kad C.G. Lewis'as nueina kitą dieną į anglikonų bažnyčią ir priima, nu, tas Tolkienas buvo krikščionis. Tarp kiko, pavyzdžiui, Žiedų valdovo visa trilogija yra krikščioniškas epas. Tik tais jame nėra to, nėra pasakymų, jūs tikėkite dievais, pamelskite, visą kitą. Bet ten yra ta, jo, tasme, ta, ir žmonėm patinka, tai yra galbūt visų laikų, gal kečiausias kūrinys dėl to, kad kažkur mumise vis tiek yra toks jausmas, kad mes gyvename pasaulyje, kuris ilgisi draugystės, garbės, kažkokios didesnės misijos, gyvenimo prasmės, ne, tapsime, nu, vat kažkokio drąsos pasiaukoti. Atsiskyrimas dabar, žinau, vienu kitu yra labai, jo. Taip, ir vakarietiški naujausi filmai, arba ten visi tie serialai baigėsi tuo, kad, žinai, jeigu kažkokia civilizacijai atsitinka kas nors, nu, kažkoks iškyla Mordoro grėsmė, paskutiniu momentu atsiranda kažkoks stebuklinga būtybė, kuri išgelbėja mumis, ir mums nieko daryti nereikia. Bet man atrodo, norėdami vat, išlikti šitoj mūsų vat, tikroj realybėje, mes turim Ar mes turim kandidatą į tą stebuklingą būtybę kokį nors, iš kur jis galėtų ateiti, nes ir pats esi teigęs, kad mums trūksta vakaruose lyderystės ir to mito, epo, istorijos, ant ko atsiremti ir ideologiškai įtvirtinti savo buvimą. Iš kur galėtų atkeliauti lyderis, kuris suvienytų vakarus ir... Galėtumėm duoti į barzdą blogiečių. Iš krizinės situacijos, dėl to, kad krizinėje situacijoje atsitinka, žinai, toks dalykas. Pas mus čia... Bet mes jau esam krizėje ar dar nesam? Manau, kad esam. Jau esam. Manau, kad esam. Bet dėl ko politikai eina į valdžią? Nu, tasme, kad pavadovautų, kad kažką ten susimeikintų, kad kažką ten... Karjerą darytis dabar eina tiesiog. Tasme, apsikeitė. Pas mus Lietuvoje kaimiečiai eina nu, ar visur, statuso. Visur, Olandai, visur, kaimiečiai. Ne, eina ten Europos parlamentą, nu, tasme, šudmaliauja jie, žinai, žmonės, nu, tai jaučia, žinai, ar tu eidamas balsuoti jauti, kad kažkokia ten politinė partija ar kažkoks politikas, nu, padaro dalykus, kurių tu tikėjais, kurių tu norėjai. Ne, žinok, vienetais ne, bet supranti, aš kažkaip galvoju, kad demokratija yra tame, kad kolektyviniais sprendimais viskas priiminėjama. Tarp, jeigu atsiras vienas kažkoks... Šūdas yra tie kolektyviniai sprendimai. Nereikia. Šūdas yra, supranti, va, dabar... Monarchija reikia. Dabar ten dėl krašto apsaugos ministro,
ne, tai mes tai esam krizinėje situacijoje, vieną nuima, kitą nori skirti ir tada prasideda, supranti, diskusija, mano nuomonė taip, o ten, žinai, nacis, o ten dar kažkoks, man atrodo, supranti, kad šitoj vietoj, žinai, nuomonių diktatas yra pats baisiausias dalykas, prisme, dėl to, kad nuomonė yra, žinai, kaip sakė, rusiška tarp kiko patarlė, nuomonė yra kaip subinė, kiekvienas turi po vieną, prasme, ir nuomonė nereikalauja nieko žinot. Yra, žinai, Aristotelio pasakymas, kad 10 000 nuomonių nieko nereiškia, jeigu jie visi nieko nesupranta apie tai, apie ką yra kalbama. O pas mus, mes gyvename pasaulyje, kuriame 2 durnių nuomonės yra daugiau negu vieno protingo žmogaus, kuris kažką nusimano nuomonę. Yra pliusai, aš sakiau seniai. Pravalas. Pravalas, supranti, ir pavyzdžiui, krašto apsaugos ministras, dabar ten prasideda LGBT, kokai ten jo požiūrė, koks man skirtumas, man svarbu, kad jis būtų prieš rusus, kad jis būtų už Lietuvos tautą ir kad jis padarytų maksimaliai viską, ką galima padaryti kare su rusais, ruošiantis akistatai su jo. O kas ten, nu, žinai, nuomonė? Susinervinau, blemba. Jo, ne, ir gerai, kad susinervinai, iš tikrųjų. O plauk, čia buvo dabar, plauk, tavo podcastas, neatsimenu dabar tiksliai tik tai ir istoriją, kur tu labai, labai, labai įdomiai apie nuomonės reiškimą tą visą internete pasakojai. Aš visą laiką prieš miegą klausausiu, tai aš dėl to taip labai atsargiai. Rezervuotai. Nes aš, žinok, jo, rezervuotai, nes aš prieš užmygdamas, aš paskui naktį parbundu, pasikeičiau Petrauską, aš neka ausinę. Jo, aš toliau Petrauską vėl iš to. Mano balsas migdo biškė, ne? Tavo balsas nuostabiai veikia, mano. Tu esi Robertas Melatoninas. Robertas Melatoninas Petrauskas. Tokio komplimentą ir jo, aš vakar, žinai, būna, tu patenkini kažką nuo ausis, aš dukrai vakar paskaičiau pasaką, sako, viskas, mažylė, labanaktį, saldžius apnu, ir aš greitai kambarį Petrauskai. kad man kažkas paskaitytų. Žodžiu, bet... Apie nuomonę, tu pasakai kažkokius dalykus, lygiai tą patį, ką dabar tu sakai, ar čia sapnavau? Kažkur esu sudėjęs, bet tos noriu parašyti dabar taip nuomonių. Kakofonija. Jo, per daug visi turi savo nuomonę apie kiekvieną dalyką, kiekvieną šūdą, kiekvienas neišmanelis turi savo nuomonę. Jo, bet yra dar tas vis tiek bendrų trendų diktatas, tasme, yra taip, kad tu vis tiek... Laisvame šitame pasaulyje tu negali pasakyti tiksliai, ką galvoji. Jeigu tu pasakysi, ką galvoji apie, nežinau, aš esu ten, daug nors, pasakęs tiksliai. Kokį feminizmą ten, arba dar kažką, apie lygias teisės ten, arba dar kažką pradėsi kalbėti, tai tu laisvai gali tave sudeginti, laužą. Sudeginti gali. Laisvieji žmonės. Laisvieji žmonės, kurie galvoja, žinai, čia visi kalba apie dirbtinio intelekto, žinai, kažkokius pašalinius efektus, bet man atrodo, kad žmonės tampa toks dirbtinis intelektas, kurie negalvoja, žinai, viską daro, žinai, pagal kažkokias etiketės, pagal kažkokius štampus, žinai, o, čia tas, tai viso gero, tą sudeginti ten čia, žinai, na. Jo. Aš turiu klausimą, o tu kaip, tai YouTube blogai, tipo, ir aš galvoju perkelti visą savo kanalą į YouTube, liksiu be pinigų? Papasakosiu, kaip reikės monetizuoti, bet reikės daugiau padirbėti. Bet galima, ne? Bet bus geriau. Nes man vienas aristokratas prie jo sako, blogai yra, kad užrakinti tavo yra tie užrašai po to, sako, aš biški duosiu tavo pinigų, kad jūs perkeltumėte į YouTube. Nu, aš galvoju, gal reikia... Kad vienaragiu taptum. Ne, kokį vienaragiu, kur... Unicorn. Kiek jūs turit followerių? Bet ne nuo to, aš priklausau, galėsim pasikalbėti. Gal. Jo. Aš paskutinį klausimą noriu užduoti, Robertai. Viskas jau baigėsi mūsų laikas? Valanda praėjo. Bet mes galim šnekėti. Galim varyti. Mes mūsų laidą, ką norim, tą darom. Man labai įdomu, ar tu klausėsi Takerio interviu su Putinu ir šiaip... Pilno neklausiau. O tą pamoką istorijos paklausėjai, kurią jisai dėlioja, nes aš pamačiau, kad pas Putino dabar yra, jisai ble, čia reikia užpult dabar, palauk, kaip čia užpult, klausė jo kabineto nariai, žiūrėkit, aš sugalvosiu to istoriją, kaip kas buvo ir atsiremdami į tą, mes galim labai pult. Jo, kaip šitą manipuliavimą istoriją, nes jie, ble, nu, supranti, Krymas visą laiką buvo rusų, jie visą laiką turi kažkokių pasteisimų. Aš neku argumentus, kuriuos išgirstu nuvažiavęs į Plungę iš savo ten dėdžių kokių giminaičių, kurie yra lyg tau ir dėdė, bet kai tu pradėti šnekėti apie politiką ar ten apie istoriją, jie turi tų argumentų, kurie yra prisiklausę kažkokiam rusiškam YouTube turinį, nes angliško nesupranta. Ir
Ir jie man plėšo drasko akis, pasakojo apie Rusiją, kad ir tu, Lietuvos... Ir tu nieko nepadarysi. Ir tu nieko, ne. Ir nieko nepadaryt, nieko negali padaryt. Ir aš, pavyzdžiui, ir savo tėvui negaliu nieko įrodyti. Ir aš dėl to, kad ką jisai dėlioja, yra mitologija sudėliota. Mm-hmm. Tai nėra jo, žinai, laisvai kūrimas tekstas. Jis tiesiog sudėlioja, kas yra pražyta vadovėliuose. Jo. Repos. Ir tai yra mitas. Julius Greimas, mūsų gal garsiausias mitologas, ne, kur gyveno Prancūzijoje po to daug. Jisai sakė taip, kad mito galia yra tokia didelė, kad jisai laimi prieš realybę. Žmogus nemato dėl to, kad jis yra įstikinęs mito stebuklai, jam yra svarbesni ir didesni. Ir mitą tu gali nugalėti. Tik turėdamas savo, nemažiau galinga. O mes sakom, ai, mitai tai yra figne, tipo šūdas, tipo. Ir dėl to, supranti, pralaimim šitoj propagandiniam tokiam stumdymės. Ir realiai mes nuvertinam savo priešininką. Taip, pagal... ir mes negalim įrodyti daugybį pasaulio žmonių, kad jis meluoja, kad jie, žinai, kad mes nesame Rusijos imperijos dalis, kad mes, žinai, turim savo istoriją, mes turim turėti savo mitą. Vat čia yra labai labai svarbus dalykas, todėl, žinok, aš vis daugiau, žinok, skaitau mitus, žinok, aš pradedu suprasti, lietuviška kad... Lietuviška mitologija. Graikiška mitologija, Biblija pradedu skaityti, nes kažkokia galia, kurią mes praradom, yra ten. Mhm. Tai yra istorijom užrašyta Taip. Normalaus elgesio pavyzdžiai, ar ne, egzistavimo... kaip čia dabar gražiai išsireikšti. Jeigu tu esi žmogus pasimetęs pasaulyje, tu paskaitai mitologiją, tu pamatai ir to viskas aišku viskas pasidaro, aišku. Ir tu Jokūbui draugui savo jau nebetrenksi galvą, arba nebeišduosi, kaip mitologija istorija išdavė tas blogietis. Tai realiai yra... Putino mitologija reiškia, kad viskas yra sudėliota ir bet koks rusas, išsilavinęs, neišsilavinęs, jam yra labai aiškus freimas, asme. Ir kai jam pasako, kad žiūrėkit, dabar vat, kažkas čia yra prieš mūsų mitologiją ir mums reikia su jais sukariauti, jiems nekyla diskusijų, gal nekariaukim, gal kažką. Ne, ne, nu, viskas yra taip. Dėl to, buvo kainas Abelis, žodžiu, vienas kitą nužudė, dabar tas blogas, viskas. Dabar viskas, jau... mes ir jie. Vis, blemba, jie, žinok, ant tos vietos yra stiprus, žinai. Mhm. Ir jie ukrainiečius, pavyzdžiui, suskaldo, vis tiek yra tenais tų ukrainiečių, kurie ne iki galo. Bet Baltarusijos kur pripošino, ne, nes ką? Baltarusijai dabar važinėja irgi su Vyčio. Nu, ir pavyzdžiui, vat, Baltarusijai irgi žaidžia, ne, ja. Gal vieną dieną jie norės susigražinti Vilnių, ne, o mes neturim Mes neturim no. susigražinti, ne? Mes galim pradėti. O mes neturim... Ne, Baltarusiai galvoja, kad jie buvo iki juodosios jūros, aš taip suprantu. Ne, nu jie galvoja, kad Lietuvos valstybės ištakos, Lietuvos LDK ištakos yra Baltarusijoje, kad viskas, kas svarbiausia, ant ko stovi LDK, yra Baltarusijoje, todėl čia... Į papustą namį rūr. Ne, žemaitė yra atskira istorija. Jo. Jūs esat žemaičiai, o LDK yra Baltarusija. Nu, tai, bet čia jau prasideda, supranti, mes turėtumėm turėti savo riterius, savo, nežinau... Mitologinės kažkas tai istorijas apie tai, ne? Lyderius, kuriais tiki, kurie, žinai, skaito pamokslą ir niekam nekyla klausimų, kurie prisimena, kurie vaikam pasako, kaip čia dabar yra. O mes tik sakom, kad tie yra blogi, o patys nieko nedarom. Supranti, va šitoj vietoj, žinai, va kas aš turiu savo substekį, mano substekas prasidėjo nuo serialo apie karą ir mus. Aš pasakau apie senus laikus, žmonėm patinka klausyti apie visokas baisybės, kurios atsitiko kažkada seniai. Pasakau apie juos, apie tos baisius visus barbarus, žinai, kurie pjauna, kurie yra tokie, labai labai patinka. O paskui, žinai, pagalvojau, žinai, kad reikia iš tikrųjų kalbėti apie mus ir supratau, kad žmonėm nu, visai nepatinka. Mm. Apie mus. Supranti, mes visą laiką kalbam apie tai, kad jie tokie, jie daro tą ir tą. Lietkint mums labiau. Jie, na. Bet jeigu balansas, aš sakau, vat yra, vat 5-5. Jis priklauso ne tik tai nuo jų. Nuo jų priklauso, bet nuo mūsų taip pat. O mes sakom, davai, mes nieko nedarykim. Bet jeigu mes nedarysim balansas keičius, ai, tai tada Putinas durinius yra, žinai, jeigu nebūtų Putino, viskas būtų gerai, nu, bet jis yra. Mhm. Ir mums reikia vienintelį dalyką padaryti, mums reikia pasistiepti ir atsakyti jam to pačiu. Mhm. Ir mes galėtume, nuo mūsų priklauso. Kokia mes... geriausia mitologinė būtyba dabar būtų kontra išmesti? Algirdą gal? Išmesti ta prasme, išmesti į žaidimo aikštelę. Algirdo, gal pradėkim nuo Algirdo, kad... Nu, Vytauto reikia, Vytauto mums. Nu, kad jau tikrai visi eitų pa... Srengęs, kaip buvo balakstė, jisai... Nepatinka to. Biški žmonėm gali nesamti, gali sakyti nesamti. Žiūrėk, Algirdas nuėjo, dėjo kardą į Maskvos duris ten...
prasideda demokratinė diskusija, supranti. Tais laikais nieks nesiginčijo. Vytautas yra mūsų karalius ir viskas, ane? Nu, susime, pagal kraują, pagal dievą, pagal, nežinau, dinastinė linija, nėra ginčių. O dabar, jeigu ateis Vytautas arba, nu, va, Vytautas ateina, ne? Taip. Atsiranda grupė žmonių, Žemaitė. Kuriems Vytautas nepatinka. Vytautas apsirengs. Apsirengs kaip boba ir visa kita. Ir mes neisim su juo, žinai. Neisim su juo kariauti. Dėl to, kad nu, mes esam sugadinti. Mes nebeturim to, žinai, betodariško pasitikėjimo savo lyderiais. Lyderiai pradingo, bet lyderiai pradingo... Matai, lyderiai visais laikais buvo reikalingi paprastiems žmonėms. Ne, dabar yra atvirkščiai. Jie ateina pavaldyti. Jiems mes esame reikalingi, kad jie galėtų kažką ten išleisti. Leisti kažkokių tvarkų, ne? Bet anksčiau, nu, ir kaip Nyčė sako, karalių laikai baigėsi ne dėl to, kad karaliai pasidarė blogi, o dėl to, kad išnyko pavaldiniai, kurie būtų jų verti, kurios galima būtų kur nors nuvesti. Tausime, jie ne, jau, nu, mes esam tokie, kad, žinai, kas man dabar gali paaiškinti, kaip man reikia kažką daryti? Eik tu nafik, tipo, aš ką noriu, tą darau. Kus tu toks esi? Mes visi turim po nuomonę. Taip. Ir važiuojam laive, kuris niekur negali nuplaukti, žinai, nes visi tempia jį skirtingai. Tai vieno bendro mito neturėjimas realiai greuna vienas kito ir pasitikėjimą irgi. Taip, jūs esat, kadangi turit 100 000 followerių, jūs turit pradėti kurti mitą. 200 000, viskas, žinok. Jūs turit pradėti, nuo jūsų turi prasidėti. Bet aš bijau, kad ateis Karbauskis. Ateis Bartuševičius, toj mes mitas sugalvosim. Ne, mes esam reguliuojami LRS. LRTK. Kas, ką jums gali ten sureguliuoti? Jeigu... Nu, mes esame visuomenės nieko. Informavimo jau. Iš tikrųjų nieko negali, tiesiog norėjo kaip mafija tokia atėjos pasirūkyti. Visuomenės informavimo vienas. Priemonė. 2 procentus mūsų. Žiniasklaidas priemonė mes jau daromės ir turim susimokėti mokestėlį. Jo, tai aš kiekvieną kartą, kai darau pavedimą, rašau apačioj už nieką. O daug padarai? Pavedimo. Daug. O rimtai? Nu daug. Galės parodyti. Eik tu šiuk. Nu, nenoriu sakyti, nes galima labai bus lengvai skaičiuoti, žinai, jo, bet... Pelnus visokius ir panašiai. Nu daug, mokam už nieką. Dirbat jūs, viską darot jūs. Reklamą derinam mes. Viską. Viską padarom, tiesiog už, nuo pelno. Jo. Buvo kuriejai pasidarė visuomenės informacijos priemonę. Informavimo. Ne, vieneta aš šiaip sakau. Vieneta. Vieneta čia mano darinys. Robertai, tai pabaigai taip uždarant, kaip sakant, viską. Trys pozityvės naujienos. Trys dalykus nuo savęs. Tai einam, pirmas, kad sėkite tave YouTube ir sub... YouTube yra istorijos lentyna, vadinasi istorijos lentyna mano gabaliukas taip, YouTube. Lentyna. Jo, tai ten kalbinu protingesnius už save, o visus kitus dalykus... Nu, aš manau, kad jūs... Mes tik guzai. Kieti esat, ne, kieti esat, žinok, jog darys dvare, kuris apsimeta kvailiu, dažniausiai būdavo pats protingiausias žmogus dvare, nes apsimesti kvailiu gali tik tai labai protingas žmogus. Nu, čia yra tokia, taip yra. Teorija. Tokia tiesa. Man atrodo, žinai, kad reikėtų palinkėjimas toksai. Mums reikėtų nelaukti, kol banditas dabar darantis kažką Ukrainos moteriai pasibels mums į duris, o nusileisti ir duoti jam pizdį ten prie kiemo, kol jis nepradėjo. Nu, pizdį duoti negalim, bet man, nebent per, kaip čia, Ukrainos rankas aukodami, bet man tas tavo, kad mes turėtumėm kažkokius tikslesnius planus, tavo 14 dienų, pavyzdžiui, man labai patiko šitą mintį. Čia yra, žinai, toksai karo principas. Čia yra vienas iš svarbiausių karo principų. Pirmas principas yra, tu turi kare turėti nors kažkokią iniciatyvą, jeigu ją praradai, turi ją susigražinti, turi neleisti varžovui diktuoti. Mes sėdim ir laukiam ir reaguojam, ką jisai padarys, o turim perimti. Jis turi bijoti, jis rengia armijas ir kažkur gal puls, bet mes turėtumėm jį gazdinti, kad mes gal šitoj vietoj pulsim. Gal pas tave, iš Turkijos kur nors ateis, ar iš Suomijos, turėtumėm iniciatyvą perimti ir turim turėti tikslą. Kai turi tikslą, o koks yra mūsų tikslas, ne? Pavyzdžiui, antram pasauliniam kare tikslas buvo besąlyginė Vokietijos kapituliacija. Taip. Kaip ją padaryti, tas mes skirti babkių, ten pakeisti biudžetus, gaminti tankus, ten kokius ten ir visa kita yra detalės, bet tai yra tikslas, link kurio galime eiti. Jeigu mūsų tikslas yra niekaip neįsivelti karą su Putinu, mes negalim laimėti šito karo. Mūsų tikslas yra... Mūsų tikslas yra tikrai, lema, sugebėti, mums Lietuvai reikia sugebėti pasiruošti taip, kad mes galėtumėm išstovėti nors kažkiek laiko, kad galėtumėm vakaram pasakyti, žiūrėkit, jūs davėt mums žodį, mes padarėm viską, ką galėjom nuo savęs,
atlaikėm šitą smūgį ir dabar jūs ištiesėkit savo žodį. Jeigu jie neištiesės, mes galėsim sakyti, kad mes padarėm viską ir jie buvo blogi, bet, nu, tasme, jie buvo negarbingi ar kažką, bet mes neturėsim savo priekaištų. Žinai, kaip Šaras sako, gali pralaimėti krepšinio rungtynės, bet turi padaryti viską, ką galėjai. O jeigu tu nieko nedarai, iš vis, tipo, galvoji, ai, nu, kažkaip išlošim, tipo, davai, žinai, neinam šiandien treniruoti, einam geriau alaus išgert. Tai tada, žinai, paskutiniai savo serijoje aš sakiau, kad nesirašymas karų yra antivakserių, žinai, tipo failas. Taip. Čia nesiruošti karui, tai galvoti, kad tokios lygos nebėra, vadinasi, skiepytis nereikia. Bet klausimas yra, o kas bus, jeigu ta lyga ateis, kas bus kaltas? Lyga bus kalta? Ar tas nešiotojas, kuris čia kažkaip tai praėjo? Ar medikai? Ar mes, kurie, žinai, tipo, nu... Platinam tą lygą nepasiskiepiją. Nu, tai aš manau, kad mums reikia skiepytis atsparumo genų. Manau, kad Europa ruošiasi. Visi kalba apie biudžeto man patinka didinimus. Rolas, aš visą laiką džiaugiuosi, kad nu, šalia manęs reikia, kad būtų optimistų. Yra, nu žinok, yra. Aš dabar buvau nuvažiavęs, žinok, buvom Eurovokietijai, buvau kariniai baziai ir NATO buvau centrinė būstinė. O ką tu sakė tą NATO šitą... Galės parodinti, tarvą uždavau kiltos klausimus. Ir jis atsakinėjo juos, aš uždavau paskui tokius biškį dar paaštrintus, tai mačiau, kaip išmušė gražiai spalvytę, bet taip šiandien neatsakė tą klausimą jau. Aha. Bet galėsiu papasakot. Gerai. Gerai. Nes šiaip pakalbėsim apie tai podcast'ą, daugiau galėsiu pažiūrėti. Gerai. Gerai, viskas. Ką ačiū, Robertai. Ačiū labai. Aš tai dar turėjau klausimų visų kartą. Žinoma, rašykit, jeigu norite dar kartą pamatyti Robertą svečiuose. Aš tikrai, manau, jisai mėloja ateis. Ateis tikrai čia. Ir savo garso operatorių tikriausiai, ar ne? Jo, jokių problemų. Rašykit komentarus, parašykit Robertui ir būtinai subscribinkit jį tiek YouTube, tiek Substekė. Dar nepaklausėm apie Izraelį ir ten nepaklausėm. O, nepradėkime pas svetimas kovas dabar čia. Svetimų karų kariauti. Dar žinai, ko nepaklausiau apie mūsų tą rytinę, rytų Europos, kad jinai ar gali tapti įtakingesnė negu vakarų Europą. Čia geri klausimai. Nu, geri klausimai. Palikim kitam kartu. Gerai, kitam. Palikim.